Seabed lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Labas rytas, futbolas LT tinklalaidė. Šiandien Karolis Tretjakas, Naglis Miknevičius, Evaldas Gelumbauskas ir Aurimas Budraitis. Eilinį kartą kažkur ten išskridęs Gibraltaras, Portugalija, džiunglės, nesuprasim. Žodžiu, Aurimai, šaunu, laukiame tavęs grįžtančio su puokšte įspūdžių, su visokiom tenais lauktuvėm ir, na, gal ne lauktuvėm, bet tiesiog su mintimis bei išvalgomis apie Lietuvos rinktinę. Taip, Aurimas įskrido su Lietuvos rinktinė ir kam nuo to bus geriau? Mums, be abejo, nes, reiškia, Aurimas iš pokalbiui lengviau ir smagiau. Naglis šiandien, sakė, yra kupinas pozityvo. Aš irgi visgi vakar švenčiau gimtadienį savo eilinį. Ir nuo to pradėsim, ne, Naglį? Kaip žinodamas. Kaip žinodamas. Oi, kaip trūko man saldumynų. Supratau, kad gimtadienio proga dar sulaukė skambučio iš šeimos klinikos. Iš poliklinikos, taip. Neprisistatė, nes kaip prisistato, kad jums skambina atvejo vadybininkas, reiškia, tu esi jau pasiekęs tam tikrą brandą. Ir jau patampi atveju. Atveju, gerai. Ne, čia šį kartą buvo truputį kitaip, bet kodėl tu man dovanoji tupą? Tuplą? Tiesiog energijos paskaičiau daug viską, bet to garbė dovanot konsultantui klubo, kuris pasiekė 21 įvardį. Ne, konsultantas sėdė tenais, kuris nepasiekė dar ne vieno įvarčio. Aš komunikacijos atstovas. Tai niekur negaunu. Turėjau iššūkį iškomunikuoti 21 įvartį. Taip, kažkaip. Nu šitam atstovui, kur ne vieno įvarčio. Vaflį. Paruošiau tokį vaflį kietą, bet čia irgi su mintim, kad reikia, kad pasimėgauti šito tofinio skonio, reikia turėti tam tikros kantrybės. O jos panežio... Lenkiškas vaflis ar ne? Čekiškas, man atrodo. Pasakai, jis sunkiai kramtosi, tasus. Jį reikia, jo, geriausia tai pasidėti ant karštos arbatos puodelio ir jisai garuoja, suminkštėja ir būna labai skanus. O šiaip tai tasus ir kietas kol kas, kaip panežio žaidimas, bet kai suminkštėja, tai pramuš ir iš tikrųjų skanus. O kantrybės panežio konsultantam, gerbėjam, treneriam, žaidėjam, dabar tai tikrai reikia. Labai Naglį viską suosmeninat, o kad nieko, labai suosmeninat. Aš turiu ir savo dovaną pasigirsiu. Oi, klausim. Žiūrukai, galite pačiupinėti, tai wow. Aukso medalis. 50 plus, vadinasi, čia 50 gramų ir dar biškį viršaus gali savo apsimesti. Taip, jau virš 50 leidžia. Leidžia. Dabar tikrai gražiai. Medikų atstovai, tai savaitgalį baigėsi Lietuvos 50 plus futzal pirmenybės. Dar, bet Karolį, kas jo laukia ateitį irgi. Nu, jisai pernai medalį gavo, šiemet nežinau. Ar... kol kas gaus tik tai. Gerai. Gaus tik. Vėliau apie tai. Smėlio biškiai, bet baigėsi iš tikrųjų. Aš manau, kai dar yra... Čia futzalas. Futzalas, taip. Nu, žiemą futzalą žaidžiamas. Dar nesibaigė, čia 50, tai žinokit, ne paskutiniai, yra dar 60 plus, yra ir 35 plus. Žinai, dėl ko man apmaudu, kad kem 6, tai nieko tau netrakino, jokių naujų horizontų. Tai... Nu, nebent dokumentus pamestum ir padarytų tau naujus su kitu asmens kodu. Neskubėkim. Tai iš ties baigėsi ir na, atstovau Jonavos komandą jau kelis metus, ten, kadangi... Sodas yra Jonavos rajone, tai turiu tam tikrų ryšių. Ir pavyko laimėti, aišku, neslėpsiu ir sėkmės dėka, bet ir pastangų dėka, tai sveikinu komandą ir, aišku, finale tai ten taip jau mum pavyko, nes žaidėme prieš Alytaus komandą, kuri iš esmės Alytaus... Nebuvo ten Miknevičiaus kita? Buvo. Buvo, beje, pirmąjį vartį įmušė į mūsų vartus vienas Miknevičius, bet po to kitas Miknevičius... Nu, tu Naglį, ko tu taip kukliai, tai yra apie save truputį? Ne, tai buvo... Ne, apie save, tai čia nėra ką pasakot. Šiek tiek pavyko, nes Alytaus iš tikrųjų komanda, jeigu taip lyginus, dalyvavo 8 komandos, visos apylygės, nes taip daug maž... Gal pavadinčiau 7 apylygės, o viena šiek tiek taip išsiskyrė, būtent Alytaus komanda. Bet tas skirtumas nebuvo toks didelis, kad negalėtum kovoti ir tą įrodė. Jonava finale laimėjosi. Tai va. O aš manau, dar baigsis kitą, atrodo, savaitę 60 plus, dar yra 35 plus veteranų, kur jau jūsų amžius irgi
leidžia dalyvauti. Bet ten rimtesnė, man atrodo, kompanija. Rimtas. Ne, tai ten rimtų kompanijų. Negu Vilniaus mėgėjai. Aš prasme. Manau, paskambinsim po kelių gal laidų, būtent gal irgi bus tema apie tą futbolą Dainių Širviai, kadangi jisai Pijų Širvio tėtis ir kartu Utenos apskrities futbolo federacijos vadovas. Ir kartu jis ir veteranus ten kuruoja ir vykdo, tai išties visai, manau, įdomi gali būti tema. Tai va. Visus nuo 3-5 iki viršų? Jo, jisai buvo prieš tai Telšiuose ir labai nustebo Telšių stadiono sąlygom, jis nebuvo buvęs, aš nustebau. Turbinį pro gimnazijos. Taip, taip, ten nebuvo sužavėtas, bet aš ten šiek tiek paaiškinau situaciją ir man iš vis keista buvo, kad žmonės dar, nu, kai aš buvęs tam stadione, tai gali nustepti. Jis dabar jau šiek tiek pasikeitęs, bet apie tai irgi dar kalbos. Gal tu nebuvai stadione, kai žiūrovai būdavo, dabar jie už tvoros yra patalpinti, tada būdavo tiesiog nu, laisvai galėdavo žiūrėti futbolą. Jo, šitam šiemet dar nebuvau, nes Telšiai yra toks miestas tolokai nutolęs nuo galios centrų. Tai va, o šiaip linkėčiau ir kolegom prisijungti prie veteranų, rasti tam tikrą terpę. Yra kolegai ir tam truputėlį dar per anksti. Nu, tai o man iš anksto reikia ruoštis, nes pradžioje, kai pereini į veteranus, tai pirmi metai tai būna iš vis, kaip pavadinčiau, kaip medaus mėno toks, įsivaizduoji, bėgioji už visus greitesnis ir lakstai, kaip atrodo jaunystės metais. O nesinori paskui, o jeigu toks greitas, gal galėčiau ir su jaunesniais biškutį? Tai galvoje tai norisi, nes o po to praeina keli metai, pamatai, kad ateina dar greitesnių. Na, tiesiog jie tave patraukė į savo lygį taip, ir tu tapai kaip visi. Tai žodžio, pozityvo tikrai užteko, savaitgalį teko pakomentuoti šeštadienį netgi dvies rungtynės, futzalo, pirmos lygos rungtynės, apie pirmą lygą irgi neužilgo, manau, pakalbėsime. O štai taip viena liūdnai sėdi konsultantą. Nes jam jokio pozityvo per savaitę. Nulis įvarčių ir dar nulis žodžių beveik pasakyta per šeštadienį. Kaip, Karoli, tas savaitgalį? Tai savaitgalis geras buvo, Panevėžy. O. Mačiau pirmą pralaimėjimą Panevėžio Žemynos pro gimnazijos stadione. Lygoje. Visų laikų? Per visus, kiek žaidė? Jo, nu čia prieš rungtynės netgi vienas sirgalių užsiminė, kad nujaučia, kad taip gali būti. Ta faktą net pasakė. Ir, o sekmadienį teko pakomentuoti, tai buvo smagu, bet gerai, kad dabar ateina ta pertrauka. Galima persikraut, tai žodžiu, apsiginklavau. Ko nagliu tu jokiesi dabar? Aš tai prisiminiau. Tu nesu asmenink su futbolu, čia ne. Visai kas kita, tai vadėjau. Prisiminiau, kad yra toksai optimistinė tokia patarlė, kad jaunas esi, kol būna pirmas kartas. Nu, tai va, pirmas kartas. Pasiruošiau ir ten į kino pavasarį nueisiu, ir į vyno dienas, ir į vieną koncertą. Atsiprašau, o ne alkoholinio vyno dienos? Nu, tai tu į mane pasižiūrėk ir žinosi. Gerai, žiūrovai, matau, akivaizdžiai tai, bus nustebę. Bet tai čia bus tas taip. Vėliau, aš tiesiog va taip... Nu, tu vėliau, tai čia savaitė. Ne, čia bus vėliau, bet reikėjo, žinai, apsiginkluoti, nes tais bilietais visokiais, nes po to bus labai užimta. Tai, žodžiu, buvo laiko pagalvoti ir apie tos hedonistinius gyvenimo bruožus. Galbūt fantastika. Apie gyvenimo prasme. O klausyk, matė tave žmonės, Panevėžio transliacijos metu, net pastebėjo transliacijos metu, kad tu labai prie to kavos furgonėlio ten sustojas ir bendravai su Gargždų bangos fanais. Oi, tai čia iš vis legendinė istorija. Tai ten aš pranešinėjau ir net sutikau, vienas bangos fanas pasirodo mano namuose plintusus darė. Tai, vat, tai. Toks vat, sutapimas futbolo aikštėje. Ir nu, smagu buvo. Ir šiaip, kai ten esi, gaila, kad jūs ten nebuvot, nes, manau, nedažnai būna taip, kad vieni fanai šalia kitų, bet ten ne tai, kad ten vienas... Taip pastebėjau, gal toj tribunėlė ir Panevėžio fanai. Taip. Tai ir ten nebuvo ten taip, kad kažkas ten ne tai, kad pyktųsi, o dar vienas kitą. Ten ir žaidėjus per dantį traukė ir juokėsi. Nu, toks bendras. Žodžiu, manau, kad... Nu, taip norisi sakyti, kad tik Lietuvoje taip gali būti, bet aš manau, kad nebūna taip tik Lietuvoje, bet iš tikro toks žavus momentas buvo. Ir dar girdėjau atsiliepimų čia iš kito žmogaus, kad būtent apie tą
kavos ten tas mašina atvažiavo, aš taip suprantu, mobilus toks kavos punktas ten gali nusipirkti. Aš ten kablukas ir tiek. Nu, kablukas tai jau čia, bet pagyrė, kad labai skani arbata buvo dabar kažkokia vaisinė. Vaisinė, taip, taip, tai tai didelis pliusas, beje, nu tokia smulkmena, bet dabar vis tiek šalta, nu, oro sąlygos tokios permainingos būdant, tai kai yra galimybė, kad būtų, o ten taip ir nebūtų galimybės, jeigu nebūtų tos mašinos, nes į vidų neįeisim mokyklos, ten gal žaidėjom ir yra koks galimybė iš automato. Tai žaidėjams gal arbatos reikia išgerti. Arbatos, jo, bet, bet kad apie žiūrovus pagalvojom, tai čia pliusas ir aš iškart dar naudodamasis progą, kadangi... Tu dar nebaigi dovanų? Dar nebaigi, ne, dovanų baigsiu, bet dar noriu truputį apie kai kuriuos dalykus, kuriuos išgirdau, kadangi nebuvau čia studijoje ir jūs kalbėjote ir kiti podcastai, tinklalaidės apie tuos tentus ir panašiai. Tai tam tikrus niuansus aš, kadangi esu susidūręs ankstesnėje savo veikloje su tais tentais iš reklaminės pusės, tam tikrus niuansus norėčiau gal pataisyt ar pasakyt. Visų pirma, buvo išreikšta mintis ir mūsų podcast'e ir kitam, kad Panevėžys būktai sutaupė, padarė ant pigesnių, plonesnių tentų. Ne, trumpai pertrauksiu, aš apėjau visą stadioną, ten iš tikro labai daug reikėjo įkišti daug, pinigų, daug, tai per visą tą už tų gaudiklių padaryti tuos ten, nu, iš tikro aš įsivaizduoju, kad ten labai brangi. Visų pirma, apie tentus. Ir aš manau, kad gal tas ir išgelbėjo, kad Panevėžys dar žaidė su banga, nes manau, kad įrodė, kiek ten pinigų buvo įkišta. Nu, koks skirtumas, kiek pinigų įkišta, jeigu šūdienas vaizdas. Vaizdas tai ir pinigai nesusės. Beje, ši transliacija buvo kiek geresnė, nes oras buvo kitoks. Saulė nešvietė. Saulė nešvietė. Bet pati medžiaga tų tentų, tas vadinamas perforuotas tentas, mešas dar yra toks jo, na, darbinis pavadinimas, ji yra kelis kartus brangesnė, negu kad daryt tentą iš paprastą. Nesunku patikslinti į Google įsivedus spaudą ant tentų reklaminių ir pamatysit, kad ten kainos yra skiriasi kelis kartus į brangesnę pusę. Tai Panevėžys tikrai nedarė ant pigesnių medžiagų, kaip tik darė ant tos medžiagos, kuri realiai ir skirta yra. Nu, jį daug kartų naudojama statybų, kai būna apdengimai. Žinai, ką reikia padaryti? Mėlyna raudonas spalvas tiesiog. Taip, kodėl Šiauliai darė beje ant tokios pačios medžiagos, tik tai kitoks grafinis išpildymas. Ten vyrauja geltona, juoda spalva, baltos ten praktiškai nebuvo. Irgi, aš žiūrėjau transliaciją, gal ten Saulė truputį iš kitos pusės, irgi, kai jau duoda, tai prasimuša, bet ne taip, kaip pro baltą spalvą. Tai taip, dėl šito gal nepagalvota, gal neturėta, sakykime, patirties, aišku, kad neturėta ir ta pusė, dešinę pusę, kur uždengė tą šulinį, mistinį bubutės, tai aš ten nebuvo tikrai, ten tik tai šulinio vaizdas kažkam užkliuvėt. Tai ten, kadangi saulė šviečia ne iš tos, o iš tos, ir taip nesimatė, kad pramuštų. Matydavosi. O iš tos, kai saulė, iš kairės pusės, iš malūnų pusės, abiejų malūnų, tai iš tikrųjų tas makaliošė gavosi, pridėjo dar aikštėje, bet didžiausia problema mano galva tai yra tas blizgesys nuo to susidėvėjusio pagrindinio ploto aikštėje. Tai tikrai Panevėžys netaupė, pritarsiu, ten privežti tie pastoliai, ten važiavo sunkia svoriai, technika dar ir važiuodama padarė ir žalos šiek tiek infrastruktūrai, sulaužė, mačiau šaligatvio plyteles įvažiavime, kur yra, nes ten nėra specialaus įvažiavimo. Taip, kad Panevėžiui tikrai nepigiai tas kainavo, na, rezultatas gavosi toks, kaip gavosi. Kodėl toks tentas, o ne paprastas, tai neveltui ten malūnai yra du. Jie ne šiaip savo pastatyti kažkada, tai yra pakankamai vėjuota vieta ir kas atsitinka su paprastais tentais, parodė Širvintų stadionų atvejis, ten tentai netgi buvo mažesnio ploto,
stipresnis vėjas ir išvertė kartu su kamuolių gaudyklėm. Dažiai, bet Šiauliuose tai irgi ant kamuolių gaudyklių yra sudėti tentai. O ten vėjo dar daugiau, ten viskas tai keturių vėjų stadionų. Tai užtat perforuoti tentai. Jeigu būtų paprasti tentai, gali būti, kad ten irgi būtų... Tausim, jie ką, jie praleidžia vėją, tapsim perforuoti? Taip, jie yra, nu, jie jau prieisi prie čia, matė turbūt, tai yra tokios skylės. Už tai tas Supratum. Vaizdas nėra toksai, gal sodrus būna, jis toks būna tarsi šiek tiek pablankė. Tai va, bet aikštė pati, vėl, iš transliacijos atrodo vienai, pačia kokybė aikštės, tos juostos realiai jos nepablogino, netgi pagerino. Jeigu būtų bloga aikštė, ten nebūtų už kelių dienų po Panevėžio rungtynių žaidė Lietuvos merginų U19 rungtynė, kontrolinės rungtynės su Rygos klubu moterų. Tai jeigu būtų bloga aikštė, nu, nesirinktų tą blogą aikštę. Bet, aišku, vaizdas tų dryžių prisidėjo kitų faktorių. Čia, visi, čia menka paguoda, Nagli, čia tą reikėjo, kai ne karto tam stadione danga nebuvo pakeista ir ji nebuvo pakeista, net kai atsirado tos skylės, tai čia tą kainą ir moka dabar visi, kas nebuvo padaryta. Bet žiūrėkai, bet aš skaičiau vis tiek, man atrodo, 15 min, gal Marius Bagdonas ar Mantas Krasnickas kalbino ir Edgarą Stankevičių ir Bronių Vaitiekūną ir Edgaras iš pradžių sakė vienaip, o Bronius sakė, kad nu ne, vis tiek žaisim žemynos pro gimnaziją. Ten, tai... kaip supratau, kiek aš man teko girdėti, kad padarė dar išimti ir leido žaisti bent vienas rungtynes, po to tikisi... Nu, Žalgiris Panevėžys, man atrodo, jo. Panevėžys Žalgiris yra tos rungtynės, kur... Balandžio viduryje. 14. Taip. Tai tiesa, jos nėra centrinės kažkodėl. Man Paulius Gritienas parašė klausimą, aš iš karto užduosiu, o kas parenka centrinės rungtynės ir kodėl, pavyzdžiui, tikrai Panevėžys, Žalgiris, nu, privalo būti centrinės. Iš dangaus. Ne, nu, jei iš tikro, nu, tai kaip gali daryti centrinės rungtynės Žemynos pro gimnazijos? Tai perkelkite į Vilnių ir čia nebus problemų. Tai pasme, tai kas yra prekinis parduodamas lygos ženklus? Ne visada būna taip, kad klubai su tuo sutinka. Gal tai, pavyzdžiui, būtų taip, kad logika būtų kuždėjusi, kad Panevėžio išvykos rungtynių būtų galima padaryti žymiai daugiau, bet po to pradžioj. Kiti klubai nesutinka, nes Panevėžys tada paskutinį ratą ar paskutinius du ratus žaistų tik tai namuose. Bet žiūrėkite, nu, Dainava Kauno Žalgiris, matysite, aš irgi susimašiau, Dainava Kauno Žalgiris centrinės yra, o... Ir bus balandžio 14. Taip, o nu, Panevėžys Žalgiris 15 bet tai čia valandą. Elda yra atoveiksmis to, kad tu jau sudarai, kai tu žinai poras ir tu žinai, kad tos poros nepasikeis. O kas rūdo pakeis dabar? Nu, čianais nėra problemų. Porą valandų perstumti tiesiog ir pakeis. Nes aikštė, kur žais Panevėžys, yra netinkama TV transliacijai. Jei tai Kėdainius perkelkite ir bus tinkama. Tai, tai... Kai bus aišku, tai aš manau, kad čia ir bus variantas, bet tai dabar tu pasirinki atsargesnį ir tom interpretacijom net nėra prasmės. Kėdainius jau tu turbūt tos transliacijos taip ir neperkelsi dabar. Vis tiek bus numatyta ta kita. Nu, plus, jo, ten dar tokia viltis, kad balandžio 14 galbūt jau užstaitijos stadionas, bet... Nu, kiek šansų, tokia, kad ten žolės man tai atrodo, kad... Aš manau, kad net neverta žaist, net neverta svarstys šito varianto, nes taip ištrypsi žolę, kad po to reiks mėnesį laukti. Va, Darius ir Grienas nebent, priims 26 dieną. Nebent bus kažkoks šilumos... Bliūpsnis dviem savaičių. Anomalija būtų, jeigu, sakykime, nes žoliai dar reikia ir vegetacijos ir pirotas ir subręsti ir panašiai, tuo greitai agronomais patapsim. Gerai. Beje, Panevėžio stadionas, tai toksai, tokia vieta gal mistinė. Panevėžio B ekipa irgi yra neįmušus nei vieno įvarčio kol kas, nors sužaidė dvigubai mažiau. Negu. Baudinio net neįmušė. Ir net baudinio neįmušė. Tai visos Panevėžio ekipos kol kas, abi dvi Panevėžio ekipos neįmušė. Ne visos. Yra, kurie už keikimus nuėmus ir keturis įvarčius vienose pirmos lygos rungtynėse ekrano gerbėjai matė. Du į varžovo vartus, du į ekrano vartus. Bet yra dar viena komanda, kuri žaidė Panevėžį ir ten pradėjo sklisti kalbos socialinį erdvė apie mistiškai dingusį įvartį. Buvo ten 11 metrų baudinys, kurio neįmušė panevėžiečiai, atrėmė Klaipėdos Neptūno, būtent apie Klaipėdos Neptūną. Tai startuosim nuo Neptūno, kad aš turiu, jo. Nuo mistinio neįmuštai. Nuo mistinio įvarčio ir galvoju, kur tas įvartis galėjo dingti. Ir pabandysim taip netradiciškai pakalbinti būtent pirmos lygos atstovus ir skambinam Klaipėdos Neptūnui. Bet ne apie lygą kalbėsimės, ne? Nes po skambučių tada galėsim jau grįžti taip, į trasą taip, ir kalbėtis taip. Apie lygą.
Taip, tai... Laukia mūsų skambučio ir būsimi čempionai. Čempionų lygų dalyviai, galvojame. Čempionai, norėčiau sakyti, bet gal truputį per anksti apie tai kalbėti. Tai bandom dabar skambinti Kęstučiui Ivaškevičiui. Aš norėjau pasakyti, kad su Panevėžiu žemynoje žaidžiant niekas neįmuša, bet visgi yra viena komanda, kuri įmuša, žaisdama su Panevėžiu. Labą dieną, Kęstutį. Kelio minutėm anksčiau negu tarėmės, bet čia specialiai, kad būtų didesnis tau pačiam stresas. Paskambinam, tai skambinam iš Futbolas LT tinklalaidės, Naglis Miknevičius, Evaldas Gelumbauskas ir Karolis Tretjakas. Gali kalbėti, ar ne? Dabar. Taip, taip. Gerai. Tai toks pirmas klausimas galbūt iš ezoterinės ryties, tokios skaičiau vieno leidinio galbūt aprašymą rungtynių tarp Panevėžio B ir Neptūno, ir ten buvo pavartotas, panaudotas toks terminas mistiškai dingęs įvartis. Tai kai dingsta daiktai ar augintiniai kažkokį žmonės deda skelbimus. Dingo šuniukas, dingo. Tai kas ten buvo su to įvarčiu, Kestuti? Gal gali truputį nušvies, kur jis ten dingo? Aš taip suprantu, ten apie Neptūno įvartį kalbėta. Taip, taip, apie tą įvartį. Tai tenais irgi tokia įdomi situacija, teisėjai, kaip sakant, užfiksavo nuošalę. O buvo momentas, išėjo žaidėjas vienas prieš vieną, smūgio metu kitas mūsų žaidėjas buvo kaip ir nuošalė. Tada kamuolys ant linijos išmušinėja Panevėžio žaidėjas ir pataiko į kitą mūsų žaidėją, kuris buvo nuošalė. Tai nežinau. Aha. Kaip ir kitas jau epizodas, jisai nedamušinėjo, bet... Suprato. Užskaitė, kad trukdė atlikti veiksmą, jis būdamas nuošalį prieš tai, kur buvo jis veiksmą. Ai, supratau, tai tokia gan įdomi situacija ir manau, čia verta tokio galbūt ir platesnio aptarimo, aš pasiteirausiu pas teisėjus, nes nedažnai tokių situacijų turbūt nutinka, iš tikrųjų. Taip, taip, tikrai, aš pats tokia pirma gal mačiau situaciją, bet tai įdomu, kad čia nedamušinė žaidės, o jisai... kaip ir dalyvavo, aš net nežinau, įdomu, išviksavo, bet be to situacijos ten dar tiek momentų buvo, kad aš neprisimenu, kada mes tiek turėjom ir kaip ir pernai su realizacija pas mumis problemos būdavo, taip ir šiemet kažko, tai nežinau, trūksta būtent realizacijos. Bet buvo ten momentų ir prie kitų vartų, girdėjau, kad ir baudinys buvo skirtas ir jūsų vartininkas, ar teisinga informacija, atrėmė jį? Taip, taip. Vartininkas taip, ten nesuspėjo, pats uždirbo, pats patraukė, kaip sakant, vienam epizodė minusą užsidirbo, kitam pliusė. Mūšė jo geras draugas vaikystės, tai nežinau, ar jie susitarė buvo. Vaikystės draugai, nu su baudinės. Ignas Venskus. Ignas Venskus mūšė, teisingai. Taip, taip, jie kartu užaugė, tai va, Klaipėdai, tai pačioj amžiaus grupėj, kaip sakant. Oi, tai turės apie ką susitikę pasikalbėti ir aišku dar vienas objektas ir bus tas baudinukas, paprastai futbolininkai mėgsta patraukti vienas kitą per dantį. Na, kaip matome, buvo kovingos rungtynės, šiaip Kestutė, aišku, dar du turai, pirmam turė nugalėjot grįžusius į pirmą lygą Mažeikių atmosferos futbolininkus, antrame sužaidėt kovingai lygiosiomis Panevėžį B. Kokios galbūt pirmos mintys apie komandos startą, apie pasiruošimą pirmos lygos sezoną ir galbūt apie bendras įspūdis apie lygą, nors gal dar ankstoka kalbėti, bet vis tiek stebėjot ir savo rungtynes, ir varžovai, jau dvi komandas matėt gyvai ir turbūt žiūrite įrašus, analizuojate. Taip, kaip sakant, komanda startavo, taip, vidutiniškai buvo noras, aišku, ir Panevėžį parsivežti 3 taškus, bet Panevėžys mums labai neparankė komanda, pernai 2 pralaimėjimai, būtent su Panevėžio B komanda, dabar 1 taškas, kaip ir pliusas palyginus su praeitais metais, bet yra kaip yra. Dėl lygos pajėgumo sunku pasakyti, kol realiai nematytų varžovų dabar vertinti sudėtinga. Aišku, su atmosfera žaidėm, tai pirmą kėlinį pas mumis Klaipėdoje visiškai dominavo, aš nežinau,
nėjo pažinti mūsų žaidėją, ar starto jaudulys, ar kas, bet buvo visiškai susikaustę. Antrą kelinį išėjo kaip kita komanda, ar atmosfera tiesiog fiziškai pasėdo, ar mūsiškiai dadėjo, kaip sakant, ir tada perlaužė tas rungtynės. Bet, o apie bendrą lygą sunku, kad dar kol kas pasakyti. Aišku, matom tos lyderius, kaip sakant, kuriuos ir prieš sezoną nupešė. Bet matysim, ta prasme, eigoje dar čia tik startas, kaip sakant. Na, gerai, apie lygą dar turbūt ankstoką kalbėt, bus laiko ir vėliau. Apie patį Neptūną. Buvo, sakykime, dar šiek tiek užgriepsiu ir praeito sezono, sakykime, buvo savotiškų ir nusivylimų. Ten žinom, kad buvo situacija nelabai ten turbūt patikusi visiems Neptūno ir gerbėjams ir pačiam. Na, bet naujas sezonas... Tikslai, planai, esam nugirdę, kad buvo iškeltas tikslas, galbūt, na, nežinau, ar tai tikslas, ar tai mintis, kad na, Neptūnas šiais metais turi imti pirmą lygą ir patekti į aukščiausią futbolo divizioną. Kokio pačio nuomonė, sakykime, ir tuo klausimu. Tai žiūrėkit, čia pleita tinklalai, ar kada čia Aurimas ja, čia pasakoja, šokius gandus, kažkas tai, šiandien, aš noriu už galvos kažkas įmasi, dar kažkas Tai esmė tokia, kad baigė sezonas, dvi savaitės pailsėjom ir iš karto susitikę dalininkai, nusprendėm, kad niekas nesikeičia, kaip ir pernai buvo tikslas į lygą, aišku, nepavyko, nes nu, ten buvo eilė klaidų ir komplektacijų ir su traumom nepasisekė. Yra kaip yra šis sportas, futbolas. O šiemet jau mes nuo lapkričio galo buvo vienintelis tikslas tik tai A lyga. Visų žaidėjus, kurios naujus kalbino ar tos, kurie liko komandai, tai irgi buvo jiems išsakytas, kad mūsų tikslas eiti į A lygą. Tai čia, kad kažką mes naują sužinojom iš dalininko ar dar kažką, tai čia, nežinau, kažkas gan nusileidžia tiesiog ir viskas. Tikslas tik tai A lyga. Žodžiu, niekas už galvų nesigrėbė, o tikslai lieka panašiai. Tikslai lieka te patys, čia nieko naujo. Mes deklaravom, kad Klaipėdai turi būti A lyga ir tik tai A lyga. Žiūrėk, Kesutį, dabar truputį apskritai apie Klaipėdos futbolo situaciją, nes buvo ir klausimų, ir mūsų laidoje, tik mes gal nelabai kompetitingi buvom atsakyti. Dabar pirmoji lygoje yra Neptūnas, antroji lygoje netgi norėjo dalyvauti trys, jei gerai atsimenu, komandos iš Klaipėdos, dvi kaip ir įgavo teisę, nors dar antrą lygą tik tai balandžio vidurys startuos, tai Neptūnas B, Klaipėdos futbolo mokykla ir dar pabandė Klaipėdos Sirijus žengti tą žingsnį į viršų. Kokia situacija, kaip tu ją matai, kodėl atsirado Neptūno B komanda, kokie santykiai su Klaipėdos futbolo mokykla, nes mačiau, kad lygtai keli auklėtiniai už Neptūną žais ir parašyte. Tai apie tuos Klaipėdos futbolo reikalus iš savo tribūnos ar pozicijos gal taip. Taip, dabar dėl kitų komandų, tai džiugu, kad Klaipėdoje tiek daug komandų nori žaisti antroji lygą, vis tiek jinai jau stipresnė, ne kaip būdavo ta mėgėjų, galim sakyti, lyga, kai regionai būdavo dabar per visą Lietuvą ir tas lygis, manau, pakilęs Sirijus, jau nežinau, nuo lapkričio mėnesio treniravos, ten žaidėjai rinkosi, užsieniečių labai daug, norėjo gauti licenciją, liktais gavo, bet dėl sportinio principo negali dalyvauti. Taip. Neptūnas B komanda pastatėm, kad mūsų jaunimas, kuris auga akademijoje ir klaipėdiečiai, kurie ateina į Neptūną, kad turėtų žaidybinės praktikos ne trečioje lygoje, kur skaitau visiškai mėgėjiška, bet jau antroje lygoje, kur jau šiek tiek aukštesnis lygis. Tai turim dabar dvi komandas tokias pirmoje lygoje ir B komanda, kur dauguma bus jaunimo. To pačiu dar turim ir studentų komandą. Tai Neptūnas, taip, dar. Sakant, komandos. Ten dar ir Aldas Trakys pernai pažaisdavo. Tai ir šiemet turbūt pažais, nes jis vis dar... Amžinas studentas. Taip, amžinas studentas, kaip sakant, mokslo, kaip sakant, visada galima mokintis visko ir Valdas sveikatos turi, įgūdžiai, kaip sakant, nedingia, tai dar parodo jaunimui, manau, ir pamokų. Tai turim tris komandas ir jaunimui yra kur
rungtyniauti, surinkti savo minutės, kurie nepapuola už pirmą komandą. O dėl Klaipėdos bendrų reikalų su futbolo mokykla, dabar buvo prieš dvi savaitės susitikimas, miesto valdžia, kaip sakant, nusprendė ir pasiūlė tokį dalyką, kad futbolo mokykla ir Neptūnas taptų, kaip sakant, dalininkai. Tai gautus visi vaikai galėtų atstovauti Klaipėdą, to pačiu, jeigu nepraeitų į Neptūną, galėtų Ružalytinės atgal grįžę žaisti, būtų bendra organizacija, bendra sistema. Tai jeigu teisingai supratau, nuskambėjo pasiūlymas konsoliduoti būtent jėgas Neptūno ir Klaipėdos futbolo mokyklos. Na, iš ties, manau, tai visai įdomi mintis ir turbūt turinti pagrindo, nes kartu pasiekti tikslų paprastai būna lengviau. Na ir dar pabaigai vis tiek, neišvengsim klausimo, kuris jau irgi kilo ir mūsų laidos dalyviams pernai sezono pabaigoje, na, žinome, kad buvo iškilęs triukšmas ir dėl komandos vadovo berods Tado Vaitkaus. Teisingai? Taip. Ir dabar žiūrime, buvo jis kaip ir paskelbęs, matėme, kad atsisveikina su komanda, bet dabar situacija pasikeitė, kas ten tai buvo, kažkoks įsikaršiavimas minutės, praėjo kažkiek laiko, persvarstėt, radot kažkaip sutarimą vietą, nes kaip tu suprantu, dabar Tadas Vaitkus irgi dirba Neptūno klube, na, padeda klubui gal tik kitose pareigose. Taip, tas įvykis, kaip sakant, nemalonus įvyko, kaip įvyko emocijos, gailai viešumai išėjo, aišku, čia toks blogas, kaip sakant, dalykas, kad išėjo, bet aišku, Nagli, tu kaip pats futbolistas buvęs ir rūbiniai dar ne to mes prikalbam, prisakom, tai kaip sakant, būna tų visokių momentų. Po to epizodo Tadas tiesiog nusprendė pasitraukti iš vadovo pareigų, o dalininkų jis kaip buvo, taip ir liko, mes bendrai dalininko susirinkime nusprendėm, kad niekas nesikeičia, kad siekiam bendrų tikslų ir einam toliau, tik tais šiek tiek pasikeitė pozicijos. Mes kaip tik po tų rungtynių, po to viso įvykio ir su žaidėjais visi kalbėjom, tai aš nežinau, ten kad rašė žaidėjai neįsiaikštė, dar kažkas, tai tokio net, iš vis tokios net kalbos nebuvo, su žaidėjais aptariam, kad aišku, čia negražus įvykis, visa kita, bet yra kaip yra, einam toliau. Na, tai gerai, išgirsti ir klubo poziciją ir nuomonę. Tai ką, kol kas turbūt atsisveikinsim, palinkėsim Neptūnui neprarast kovingumo ir žiūrėsim, kaip jums seksis. Manau, kad tai ne paskutinis pokalbis su Uostamiesčio klubo atstovais, ar ne? Ar kolegos turės ką paklausti? Palauksim, kol bus rezultatai. Sakė, palauks. Evaldas yra labai reiklus Klaipėdos futbolui. Po praėjusio sezono, kai aš nudegiau nagus. Jisaigi praeitą sezoną jum prognozavo pirmą vietą. Dabar... Ačiū už pasitikėjimą. Tai jau dabar nėra už ką. Tai jau dabar... Tai va, šiais metais nebent. Gerai, tai malonu buvo pakalbėti, Kestuti, sėkmės ir geros dienos. Iki. Visgi aš lieku prie tos nuomonės, kad Bivanas, mačiau dabar vėl Facebook'e vyksta neakivaizdiniai ginšai dėl to, kasgi yra reprezentacinė Jonavos futbolo komanda ir atsiranda žmonių, kurie sako, kasgi ta Jonava, maždaug FK Jonava, iš kur jinai atsirado, o Bivanas yra Jonavos reprezentacinė tikroji ir vienintelė futbolo komanda, bet pagal rezultatus ir užmojus, nu, kol kas bent jau regis Bivanas yra tas kandidatas į pirmą vietą. Aš dar dėl Riterių kažkaip turiu rezervuotą tokią abejonę, ar jaunimas išlaikytus visą sezoną, taip visą tą. Bivanas, Jonava. Taip, Jonavos FC, Bivanas, Jonava. Tu susipainėjai, mačinai. Žinok, šeštadienį buvau nuplanavęs nuvažiuoti į Jonavą, kadangi lyg ir turėjau komentuoti rungtynes tarp Bivanas, Jonava ir atmosferos, bet tas rungtynes nukėlė, čia apie sekantį savaitgalį. Tai dar neišsiaiškinsiu, bet ten aš žinau, kad viena yra reprezentacinė, o kita pagrindinė komanda. Ten labai yra tokios
komunikavimo, sakykime, ribos, niuansai. O jie koridoriai. Žino, kuri yra kuri klausimas? Jie žino, bet žmonės dar ne visą laiką. Ne, tai jeigu susigaudo. Jie žino, tai tada ir komunikuos. Vieni sakys, mes reprezentuojam, o mes pagrindiniai esame. Ir tada visi mes suprasim, sakysim, super, vaikinai išsiaiškinot, pagaliau džiaugiamės. Bet gerai, dar pirmą lygą dar kažkiek gal paliesime futbolo trupiniuose. Taip, taip. Nes tu po to labiau, kad tu buvai, matėjai ten kažką. Aš tada perinant prie lygos, visada šiek tiek gal šarp norėčiau pristatyti mūsų draugus. Taip, aštrius toks. Pervesk, jo, taip iš karto aštriai, nes kalbėsimės ir su aštriausios komandos treneriu. Tik treneris pats, kai kalba, yra labai ramus pabrėžtinai ir naip tol netoks aštrus, nors gal aikštėj savo laiku buvo aštrus pasiveržimais. Taip, taip. Tai va, tai šarp mūsų draugai grįžo prieš kelias savaitės pas mus, pradžiugino ir štai mes vėl galime juos pasižiūrėti, labai gražiai dabar stovi, sakyčiau netgi, gražiai puošia mūsų aplinką, tai dėkojame Šarpui, gerbėmieji, judam toliau. A lyga, žinau, kad Karolis su nekantrumu laukia šio segmento ir turės ką pasakyti apie čempionų vargus. Šiek, aš iš karto tada griebiu tą jautį už ragų. Ne ragai. už ragų griebiu jautį ir ar jums netrodo, kad jeigu mes sukeistume tiesiog pirmą komandą lentelėje po 4 turų su paskutinė, tai viskas būtų normalu. Viskas būtų taip, kaip ir mes įsivaizdavom prieš sezoną. Ne, tai ką mes įsivaizdavom, nebūtų. Įsivaizdavom, kad Panevėžys pirmas, o Telšių Džiugas apačioje. Aš dar Kauno Žalgiris su kažkuo sukeiščiau. Bet, žiūrėk, bet tarkime, Kauno Žalgiris jis mūsų dažnai ir šiaip palepindavo tokiais startais sezono, kai... Palepindavo, varžovus palepindavo. Palepindavo jo, arba patampydavo už ūsų, už nervų šiek tiek savo gerbėjus, nesėkmingai startais, prie Roko Garasto tarsi buvo jau tokia kaip ir įprasta, kad jie sunkiai įsivažiuoja, bet po to kažkaip sugeba iš... Pavėja, va, o tai, kas yra dabar, koks vaizdas dabar, turnyrinė lentelė, aš specialiai dar pasižiūrėjau, ką mes ten priprognozavome, tai sakau, man susidaro įspūdis, kad jeigu mes pakeistume dabar, aš Panevėžiui daviau pirmą vietą, Bangai 10, bet gerai, Banga, kas pas mus davė Džiugui, Karolis Panevėžiui pirmą, Džiugui 10, tai jeigu sukeistų iš esmės, tai labai niekas ir nepasikeitų turnyrinė lentelė. Tai judame nuo to pirmo vaizdo turnyrinės lentelės, šokiruoja? Stebina, ar čia daugiau mažiau normalu? Po 4 turų tai gal net šokiruoja. Mhm. Čia gerai, net... tu kaip čempiono atstovas, tu žinai, kas čia vyksta, dėl ko čia ta tokia situacija? Aišku, tu gali pasakyti, kad dėl to, kad Panevėžys turi tik 2 taškus, o Džiugas 8, bet nu, kas čia vyksta, klausia mūsų žiūrovai. Aš manau, kad dar vis tiek tos 4 rungtynės, iš jų dalis, kai būna nulemama sėkmės, bet kurios komandos atveju ta lentelė taip gali ir atrodyti, tik aišku, kai kur tu matai tą sėkmę, o kai kur tu matai tendencingą blogą žaidimą arba tendencingą pasiaukojimą, kuris padeda iškovoti taškus. Tai aš manau, čia tas ir susideda, aišku, eisimės į dar į smulkmenas gal čempionų atveju. Perėsim per visas komandas, nes didesnės, rungtynių nenagrinėsim, bet komandas perėsim. Tiesiog per mažai yra rungtynių ir jeigu tai būtų, kad ir įmant, tarkim, 3 rato pabaigą ar 4 pradžią, tada irgi tos stipriausios komandos kartais žaisdamos klumpą ir praeiti sezonai irgi tą rodė. Jeigu taip pasižiūrėjus tas kitas atkarpas kažkurių ketverių rungtynių, tai irgi pamatytum tokį vaizdą, gal ne tai, kad Džiugas rinktų 8 taškus, bet irgi būtų komandos labai taip išsibarščiusios. Mhm. Tai ne, tai dabar to įsipastymo nėra, nes 8-2, tai atstumas tarp pirmos ir dešimtos komandų yra minimalus. Pernai beje Riteriai per 4 turus surinko 1 tašką ir nu, panašiai kaip Panevėžys, tik tai, kad praleido daugiau. Praleido 3 rungtynės, vienintelės lygiosios buvo su 3 ture su Dainava 0-0 ir po tų lygiųjų, atspėkit, kas nutiko. Pasikeitė treneris, taip. Tai... Ir išvyko po to į Portugalijos čempionatą. Taip, dirbti. Tai... Ką dėl Džino Letieri kėdės gali pasakyti? Aš manau, kad jeigu jis nebūtų tapęs čempionu, tai gal ir būtų klausimas, bet kai tampi netikėtai čempionu, susikuri savo tokį vardą, manau, jo atvykimas ir padėjo ir klubui iš organizacinės pusės pakelt savo kartelę. Manau, jis labai tvirtai gali jaustis, nebent gali pakišti koją, jeigu jis gal labai būtų pernelyg arogantiškas ar pernelyg daug kaltintų valdžią dėl
to, kas buvo pademonstruota aikštėje. Mhm. Tai gal tik tada galėtų atsirasti kažkoks įtrūkimas, bet aš manau, kad jo tiesiog svoris yra didelis tapus čempionu. Nu, jis turi tą pasitikėjimo kreditą, kuris per 3-4 turus taip lengvai jau neišsemsi. Jo labiau, kad matėm, gal girdėjom labiau, aišku, tokias užuominas apie tai, kad komplektavimas ir biudžetavimas nebuvo toks, kokio jis tikėjosi po ono sezono, bet tai buvo per geriausiųjų pagerbimus, po to taip nuosaikiau jau šnekėjo ir dabar apsitai kalbat, reikia apie tai, tik kad nu, neišnaudoja progų, panevežys. Mm. Beje, tų progų ne fontanai, bet kitos komandos iš tų savo progų išspaudžia bent po vieną kokį įvartuką ir susirenka taškus. Žinai, kita vertus pagalvoju, panevežys per 4 turus, žaisdamas, jeigu taip imsim 90 minučių, tai šiaip įvarčių nepraleido. Ir, taip, praleido per pridėtos taip, laikus. Dėl Marijampolėje praleisto įvarčio, dėl varo dėl ir dėl varo, 11. Dėl situacijos. Turite savo nuomonę? Nes aš galiu pasakyti savo nuomonę. Mano galva tai buvo nereikalingas baudinys ir aš tokio baudinio nebūčiau skyręs. Galvojau, čia mano kaip mėgėjo, bet mane palaikė ir vienas futbolo inspektorius. Tai kaip taip teisėjai inspektorius, taip kad aš tada jaučiuosi, kad yra pagrindo tokiai abejonei. Taip, yra, bet čia vėl susidurėm su tam tikros traktuotės dalykais. Akivaizdu, kad Motiejus Burba kamulio ten nebūtų pasiekęs. Bet dabar bus kitas, bet kontaktas buvo. Bet ar jis buvo toksai, dėl kurio vertėtų skirti baudinį? Tai vėl, būtų neskyrę baudinio, turbūt jeigu varo nebūtų. Nes teisėjo dėmesys vis tiek koncentruojamas labiau į kamulį, bet o varo yra tokia, nu, tokia pareiga tiesiog žiūrėtos, nagrinėt ir jeigu yra kontaktas, ar jis ten vertas 11 metrų baudos smūgio ar nevertas, tai aš suprantu, sprendė vis tiek peržiūrėjęs pats teisėjas ir jis ten žiūrėjo gan ilgai, gal ten ir kartuosi, tai tiesiog varas padarė savo darbą, atkreipė dėmesį, kad čia va, įvyko toks epizodas, o jau po to teisėjas sprendė. Pagal žaidimo logiką man irgi baudinys toksai toks nereikalingas. Priminsiu, kad tai buvo 94 ir 5 sekundės. Taip, likus 15 čia, sekundžių iki 5 minučių padėto laiko. Čia šitoj situacijoj aš sakyčiau, koks skirtumas, ar tai yra pirma minutė, logiškai yra skirtumas, nes čia jau laiko atsilošti negali. Bet vis tiek, čia kalbam ne apie kiek liko laiko, ar 20 minučių būtų daug laiko atlošti ar ne. Jeigu neatloši, tai per mažai laiko, jeigu atloši, tai daug. Bet čia apie patį faktą. Kita vertus, jeigu tu sakysi, nu čia nebaudinys, nu aš jau nebaudinys, nes labai toli Burba nuo kamulio nepavyktų. Kas yra tada arti kamulio? Ar lekė metras arti kamulio? Ar ne? Jau gaunasi tų ribų, taip kaip dabar su, dar irgi turbūt prieisim su linijom nuošalių braižymų. Kas yra arti, kas yra toli, kas yra. Tai čia vėl. Ne, žiūrėk, čia kai braižo nuošalės linija, negali būti arti ar toli. Arba yra nuošalė, nuo kurios vietos tu braižai. Tai yra tai parašyta. Dabar parašyta, tas parašymas tai gali keisti. Dabar kas? Jau yra kita, mačiau jau pabraižuoti. Nu, ji dar neįteisinta, bet gali būti. Ne, jeigu neįteisinta, tada negalioja. Žiūrėk, tai čia tada bet tai mes praeis metai įteisinta. Tai praeis metai gal nebus nuošalis. Iš viso Vengeras nori atšaukti nuošalį ir palikti. Bet aš, tai čia susidurėm vėl su ta pačia. Su nu, bet žiūrėk, Nagli, aš kitaip pasakysiu. Nu, mes matėme Gedimino Mažeikos ir Sergejos Lyvos epizodą, kuriame jie kalbėjo ir rodė pirštų prikišamai iš praėjusio sezono baudinių situacijas. Jis sakė, yra minkštas baudinys, kurio komandų, klubų, vadovų sutarimu jie sprendžia neskirti. Tai čia visiškai analogiška situacija, absoliučiai baudinys. Komandos sutarimu, nu, klubų vadovų. Nėra, čia yra taisyklės futbolo ir jų traktuoti. Čia futbolo vadovai. Ne, nu vėl, nu, apie ką mes šnekamės. Aš tau aiškinu, kad jie apklausė klubų vadovus ir išgirdo ne, iš jų nuomonę. Apklausė, tai bet čia yra tik tai apklausa. Bet teisėjai gavo rekomendacijas tokių baudinių neskirti. Ir dabar arbitras, jisai pažiūrėjęs po varo, jisai nusprendžia, kad visgi tai yra baudinys. Ten ne visai baudinių. Tai buvo. Ten apie apklausą taip jį buvo ir tą minėjo, bet aš supratau, kad būdavo apklausos po to dar paaiškino situaciją, po to galėjo ir šiek tiek keistis. Ir būdavo situacijų, kur tie balsai pasiskirstydavo netgi turbūt konkrečias situacijas,
kurie prasižengė, sakydavo ne, neskirto, kurie, nu, kurie ten atakavo skirti. Bet čia yra, sakau, nu, tokie traktuotės dalykai, kad po to gali įbristi tokią situaciją, kur tau nebus aišku, ar galbūt galėjo, galbūt negalėjo, gal vienam galėjo, kitam negalėjo. Įvarčio taip pasiekti negalima, bet gali būti situacijų, sakykime, kamuolys kitoje aikštės pusėje, ten sukonfliktuoja vartininkas, muša į koją ir nors ten įvarčių net nekvėpėjo, skiriamas baudinys. Gali, jeigu tai yra akivaizdi pražanga, taip. Jeigu vartininkas tiesiog paglostė tave ranką ir tu nukritai, tai vaidindamas, simuliuodamas, tai tada baudinys būtų neteisingai paskirtas. Taip. Tai čia, sakau, šiaip pagal, taip, ta ataka, perdimas buvo per daug tolimas, žinai, galbūt aš galėčiau, būdamas Manfredo Lukenčiuko vieto, jis atrodo, ten skyrė, gal aš būčiau ir neskyręs, bet čia vėl, tu, čia mum atrodo iš šalies, yra tam tikrų niuansų, yra galbūt net ir istorijų, teisėjai tie patys irgi tau gali ir inspektoriai pripasakoti iš tarptautinės praktikos istorijų, kad vienas panašioje situacijoje gal net ir nukentėjo teisėjai, sumažino pažymį, kitas beveik atrodo identiškoj. Tai žiūrėk, gerai, lauksim, šiaip aš tikiu, kad gal ir iškomunikuos kažkokius paaiškinimus. Manau, būtų, nes būtų žinau, kad dar buvo varo dalykas Matulevičiaus smūgis. Ten, taip, ten irgi neaišku, ar kamuolys ne varo dalykas, jo, bet man minėjo, kalbėjau su inspektorės, kad bus tas epizodas ir apie jį bus truputį papasakta, galbūt net detalių, kurios parodys dar mums kažką. Nežinomos. Nu, žiūrėkit, Panevėžio atstovas, tau apmaudu dėl to įvarčio, ar ne? Pasisakysiu. Aš manau, kad čia, kai kamuolys jau buvo pakeltas, Panevėžio futbolininkas suteikė tam visiškai nereikalingą pretekstą, o kalbant ir taip daryti tiesiog mano nuomonė. Tadžianus jūs tavo manimo per bereikalo prilaikymą. Tai absoliučiai yra varungtynės tuo metu, kamuolys skrie ore, buvo daugiau Panevėžio žaidėjo, dar plus Motiejus Burba, baudos aikštelė, ne pats aukščiausias žaidėjas, o tą pavyzdį, kur rodė teisėjai, tai ten buvo bango žaidėjo Carlos Eduardo stumimas į Kačaravą. Tai kai tu esi toks aukštas ir tave pastumė į nugarą ir nukrenti, tai sakyčiau, čia yra skirtinga situacija tuo, kad nu, žaidėjų tie antropometriniai duomenys yra nu, absoliučiai skirtingi. Ir kai tave stumė žemesnis žaidėjas, nu, beveik 2 metrų ūgio ir tu nukrenti kažkur tenai baudos aikštelė šone. Bet Kačaravo buvo su kamuoliu. Jis buvo su kamuoliu, jis nebuvo tenais, kad bėgtų kamuolys kažkur tenai. Taip, aš gerai atsimenu tą momentą, taip, bet nu, aš manau, kad kiek man teko matyti tų VAR sprendimų, tai ir už dar švelnesnės situacijas skirdavo. Ja, tai taip skirdu, bet dabar mes girdėjom informaciją, kad neskirs už tokias situacijas, arba rekomendacija yra neskirti tokių baudinių. Rekomendacija yra rekomendacija. Nu, man asmeniškai, kai aš tik pamačiau tą pakartojimą, aš supratau, nu, aš nebejojau, kad bus baudinys. 100%. Aš dar abejojau, bet paskui supratau, aš kad dar reikau. Žaidimo metu, kadangi komentavau tas gyvai rungtynės, ir kai tas epizodas, aš jį mačiau ir man iš karto tokia, kad čia gali. Ir kai jau sustabdė po to, nes ten ėjo žaidimas ir kai kamuolys išėjo, atrodo, už ribos. Ten, nes, ir motyvų burba reikia pagirtis. Labai gerai nupirko. Bet, ne tai, kad nupirko, bet uždirbo tą pražangą. Taip. Taip iš to pakartojimo taip atrodė, kad net viskas gan natūraliai toj situacijoje. Bet situacijoj ten gudrybės, tu tave truputėlį stumė, tu prilaikai, kabinėsi už rankos, griūni, tempiesi varžovą. Nu čia polėjai tokių dalykų, žino. Tai teoriškai taip, bet to iš pakartojimo kameros galbūt. O tu matei gyvai tą vaizdą, ar matei vis dėlto ekrane? Ne, aš ekrane žiūrėjau. Nes tu geroj pozicijoje buvai už vartų, ten galėjai. Bet tai truputį kitoj pusėje buvo baudinį, tai už vartų taip. Gavom nepelnytų padėkų po to, galvojo kai kas, kad čia varo komanda dirba. Bet tai aš sakyčiau 50-50 epizodas ir toj vietoj kokį būtų priėmė sprendimą teisėjas, aš ir tam argumentų turiu, ir tam. Mm-hmm. Man patiko, tu sakei, kad gal tas pralaimėjimas Panevėžiui netgi būtų naudingas, supurtytų, sukrėstų, atpalaiduotų, nes maždaug po 2-0, nes po 3-0, neįmuždamas, nepraleisdamas, tu kažkaip gal pradedi jausti dar didesnį įtampą. Atėjo ketvirtas turas, Garždų banga parodė Panevėžiui, kad visgi nu, jų juodoji serija nesibaigė. Pliusas bent tas, kad kampinių iš pradžių buvo daug. Ir šiaip kampinių buvo daug. Ir po jų dažniausiai praeitais metais krisdavo tie įvarčiai. Dabar ta tikimybių teorija yra ne Panevėžio pusėje, o kai nėra aikštės vidury
Lukaso, De Vegos ar kažkurio kito kūrenčio žaidėjo, kuris gali viens prieš vieną sužaist prieš dažniausiai varžovų tris vidurius, vidurio gynėjus ar atraminius saugus, tada aišku yra problemų, bet žinoma daug žaidėjų tiesiog atakuojančių žaidžia žemiau savo galimybių ribų ir jeigu tai tęsis, tada jau tikrai bus labai labai daug problemų vietiniam fronte. Bet antram kelniui ir vėl, man atrodo, Panevėžys buvo... Žaidė blogiau nei pirmam. Taip, tai kas čia vyksta? Ar jie nepasiruošė fiziškai? Bet šiaip dar tai mes kalbam apie Panevėžį, turbūt taip. Jo, daugiausia klaustukų, bet dar užmirštam apie jų varžovų, kurie iš tikrųjų... Pavyzdžiui, Banga, kaip sužaidė rungtynės Šiauliuose ir Panevėžy, aš net neatskirčiau tų rungtynių, tai jie savo veiksmais, net gana aktyviais veiksmais, galėjo tuos varžovus išmušti iš vėžių, nes įpratę Banga žaidžia išvykoj, žaidžia prieš vienu atveju prieš čempionus, kitu atveju prieš medalininkus, turėtų žaisti, na, įsivaizduom, kaip gali ir mes prognozuodami, turėtų žaisti antrų numerių, ten bandyti išbėgti į kontrotakas ir panašiai. Na, yra naujų bruožų bango žaidime, kad jie tarsi, vėl, gal čia padeda, kad psichologinės tokios spaudimo nėra, nu, važiuoja į pas favoritus į išvyką. Nu, kas tau ką pasakys, jeigu tu pralaimėsi. Bet yra dar, čia vėlgi, sezono pradžios efektas, kai tos... Na, potencialiai silpnesnės komandos su mažės trumpesnių atsarginių žaidėjų, svarlėlių su netokiais dideliais biudžetais, bet jos vis tiek kovingumu tai sezono pradžioje dažniausia lenkia tuos grandus. Ir čia, ir kuo toliau tos minutės tiksi, Panevėžys turėjo geras kelias progas pirmam kelnyje, jeigu Kačerava ten manau, kad ten Kačeravo 100%, ką Bertašius atrėmė, tai manau, ten tiesiog patogiam aukštį taip, buvo kamuolys, bet tokius reikia. Faktas, kad ten tas įvartis būtų pakeitęs, o dabar neįmuša ir tu įgyji jau iš bangos pusės pasitikėjimo. Ir po to jau matai, kad tas pats ir su Dainava buvo, jie po pertraukos nieko nenusileido Panevėžiui, tiesiog už tokį užvirė košę kovingumo daug dvikovų aikštės viduryje, matosi, kad Panevėžio atakuojantį žaidėjai kitokį negu pernai, tų erdvių irgi nesugeba išnaudoti, jų ir mažiau lieka, ir tokia klampinė gaunasi, ir kuo arčiau laikas, tai tuo tie, nu, prieš rungtynes vis tiek laikytum outsiderį, ir kaip ten jūs, jie tuo turi didesnį pasitikėjimą, ir bauda, jie vėlgi ten anksčiau galbūt nuėjo vienas, du, dėl vaizdo vis tiek svarbiausia išsaugoti rezultatą, ne, nu, nuėjo ten vienas, kitas, Vėžiavičius, visas pulkas žaidėjo standartų. Viskas buvo įžaista, kaip norima, aš ten susimaišiau pradžioje, sakydamas dėl to pralaimėjimo Žemyno stadione, ten buvo pirmas pralaimėjimas prieš Bangą namuose, tai va, prieš Bangą pirmą kartą buvo pralaimėta, bet ten tas standartą viską padarė kaip ir norėjo, kėlė kamuolį ant šatų. Nu, tai bet žiūrėk, bet varbūr ten Vėžiavičius tokį aš suprantu, mano, bet tai, nu, bet kuriuo atveju tas pirminis veiksmas bet buvo atsidūrė toje zonoje ir kamuolį ieškoti šatkaus, gal ten ir Vėžiavičius nebereikalo stovėjo būtent ten. Nes Vežas, aišku, juokavo, kad jis pamatė Andrejevą ir jam atliko tokį idealų perdavimą tiesiai ant kojos faktiškai. Bet žiūrėk, Maksimas Andrejevas 88 minutę įeina aikštę ir ne šiaip, kad jis tenais šiaip išėjo pabūt numeriu, jis iš karto labai energingai įsiliejo į žaidimą. Ir iki tol aš, kiek aš čia žaidęs buvo, šį sezoną iš vis gal tenais 14 minučių, pernai irgi taip labai epizodiškai. Jis aktyvesnis socialiniuose tinkluose. Tai, nu, tai tada... Jo, jis tenai... Bangos... Jaunuoliai jį ir iš visos Lietuvos žino, bet man ir kažkiek ir primena buvo tą tokį mačą, kur Paulius Lotužys riteriams kažkada įmušė tokį skrimerį, kaip sakoma, tai atsiranda pas Bangą. Aš dėl to, dėl ko kalbu... Aivaro Emsio tas baudinys panašu, kad nepažadino Panevėžio, ar pažadins iš žaidimo pelnytas, prasileistas įvartis, nes ten regis ir gynėjais nustelėjo, nežinau, ar Černiauskas turėjo šansų tą kamulį atremti, ar ne. Ten tiesiog toks smūgis labai atrodė nepatogus, nu bent jau aš kaip tik ir stovėjau per tą trajektoriją, tai kažkaip kai jis jau mušė. Nu, man jau atrodo, jau taip atrodė, kad prie padvirpsto taip ir nuėjo. Iš ekranų tai atrodė, kad galėjo. Bet žinai, kartais tas iš kameros vaizdas būna toks apgaulingas, kaip Žalgirio trečias įvartis prieš Hegelmanus praleistas. Mhm.
Ir, ai, ten, kur nepasakysiu, iš vis nesuprantu. Jūs išsiaiškinote, mes grįžim prie to, bet aš nesuriu. Kamuolys atšoko labai tokioj keistoj vietoj, prie pat virpsto. Gal ten karašimą lietė tada? Tai man taip ir pasirodė. Ten, jo, ten iš tikrųjų man teko pamatyti, jau geresnį variantą. Vaizdą, iš ten turbūt Žalgirio vartininkų darbinė kamera. Ir ten matosi, kad nebuvo ten lengva. Taip, rikošetas ten buvo. Tik tai tas rikošetas vėl. Jis vienai matosi iš čia, tai jo nesimato, atrodo, kaip čia. Ne. O iš už vartų. Man tai apskritai pasirodė, kad gerai prie to prieisim. Žodžiu. Taip, prie to prieisim, bet žodžiu, grįžtant prie Panevėžio, dabar per traukėlę, ko Panevėžiui reikia? Ką jie? Dar jie gali kažką pasikviesti, dar gali pasipildyti. Nu, ko jiems polėjo? Dabar visi žiūri pirštų bado į polimą, nes tipo, reikia įvarčių, nieks nemuša įvarčių. Žinom, aš manau, kad taip, kad polėjo vieno tikrai, tikrai reikia. Ir Agnes Smithas, aišku. Jisai, manau, dar net spėlioti nenoriu. Mėnesį, manau, gal kokį dar nematysim. Bet jis dabar Panevėžy. Taip, jis skrido prieš savaitę. Mėno, tai čia balandžio pabaigoj, tu jau jį matai, ar vis dėlto mėno, tai visas balandis. Jisai sakė, kad jis ir dabar norėtų žaisti, bet... Tai dabar dar nereikia, dvi savaitės kada jisai, realiai turi. Tai... Kada jisai nuspręs, kada klubas pagalvos, kad jau nėra rizikos, tai tada jis ir yra žaisti. Okay, tai dėl naujokų dar mes pristatė gynėją Malkomas Kakutalu. Aišku, ten Kakutaluja. Gal jaukinga kartais ten komentarus matyti, kad čia komanda nemuša įvarčio, stiprinasi gynėjo, bet tai tas papildymas jau seniau turėjo būti. Čia paprasčiausiai yra tas dalykas, kas turėjo būti vasario pradžioje, nutiko dabar. Tik tai gal toks sutapimas, aišku, nedėkingas, kad komanda nemuša įvarčio, atvyksta gynėjas. Bet ar jis atitinka, pavyzdžiui, tą atakuojančio gynėjo prototipą kaip Širvys? Net ir tas pats Keita. Ne, jis vidurio gynėjas. Vidurio gynėjas. Nu, va, reikia visgi tokio krašto, kaip dar, kuris ir aštrintų, ir verštųsi, ir užbaiginėtų. Aš manau, kad Slovakas taip ir darys. Gal nenori klyst tik atvažiavęs į komandą, gal irgi supranta, kad viena kita klaida ir gali kainuoti vietą starto sudėtį. Bet... Nu, kad ten starto sudėtį nelabai yra kam pakeisti jį, tiesą sakant. Nu kaip, tai yra Grigaravičius, Veliulis, Beneta, pakankamai žaidėjo. Jie visi beje keturi ir žaidė rungtynėse su Banga. Nuo suolo kažkas ar kilo. Tai du nuo suolo pakilo. Taip. Žiūrėk, kol kas, žodžiu, Panevėžys gali įsirėminti šią lentelę ir pasikabinti savo persirengimo kambaryje kaip motivaciją, bet turime dar vieną komandą Viršūnėje, kuri nebejoju, kad privalo įsirėminti šį vaizdą ir turėti savo atminčiai, nes vargu bau ar ilgam tas vaizdas. Ir kad čia mes tuščiai nešnekėtume, paskambinsime tiesiai į Telšius. O, į Telšius. Į Telšius. Ir su šį kartą su komandos strategu pasikalbėsime. Andrius Lipskis sakė, maloniai laukia mūsų skambučio, tik prašė baisiai stipriai nespausti. Tai... Gerai. Tai va, beje, aš dar turėjau galimybę šnektelėti ir susirašyti su Žuavo Pratešu. Ir jis taip pat persiuntė linkėjimus jo gerų žodžius ir Andriui, ir Telšių Džiugui. Bandau dabar Andriu pasiekti internetu, tai čia ne faktas, kad Telšiuose tas internetas veikia. Miestas ant septynių kalvų, kaip Roma. Ant vėjus, septynių kalvų, susitvarkė centrą ar ne, tas miestas? Susitvarkė, jūs nuvažiuokite į sostinę. Meškų palpau. Labą dieną, čia, taip, bandau mus pagauti. Taip, Andriu, ar girdit mus? Taip. O, gerai, garsas yra. Mes čia kaip tik aptarinėjome Telšius. Labą dieną, Andriau. Bliurpiam, kad miestas ant septynių kalvų, o interneto nėra. Bet ne, pasirodo, internetas yra, viskas tvarkoj. Yra, atvedė, ne, su laidu. Tai, Andriau, ką, tiesiog čia mes palinkėjom Panevėžiui sėkmės. Aš tokią mečiau mintį, kad jeigu sukeisti pirmą ir paskutinę komandas vietomis, tai po keturių turų viskas atrodytų daugiau, mažiau, bet normalu mūsų profaniškai akiai. Ir visgi, Andriau, ar jau įsirėminote šį vaizdelį, ar turite jau išsisaugoję kur nors tą turnyrinę lentelę su Telšių Džiugu pačioje viršūnėje? Ne, asmeniškai tai ne. Kodėl? Pats kaip žaidėjas, mėgdavau, sekdavau tas lentelės ir kažkaip nepasiteisindavau. Tai realiai būsiu atvirs, net nežiūriu tą lentelį. Rimtai? Asmeniškai pats net nežiūriu. Ne, man kažkaip...
sakau, turiu patirties, tai kažkaip nei šilt, nei šalt šiai dienai. Šiai dienai gal po kokių 3 turų su pusė ten kažką. Vat, ratų. Po turų su pusė jau dabar galite, bet po Sorry. Yeah. Po raundų. Gerai. Na, Andriau, mes čia taip kalbamės, deramės dėl to, kas didžiausias, labiausiai šokiruojantis dalykas yra po šio įpusėjus pirmam ratui, vadinkime, ar Panevėžio 10 vieta, ar Telšių Džiugo pirma. Tarsi ir atrodo, kad viskai Panevėžys labiausiai šokiruoja, būdamas 10 vietoje. Na, bet man prisipažinsiu, Telšių Džiugas pirmoje pozicijoje irgi labai, labai stebina, maloniai stebina, nes kažkas naujo šiame pasaulyje. Teko mums kalbėtis po rungtynių su Transinvestu ir tada, Andriau, taip drąsiai sakei, kad Telšių Džiugo pagrindinis tikslas yra nepraleisti ir įmušti. Bet tai čia taip kiekvienas gali pasakyti treneris tikriausiai. Tai gal kažkas yra daugiau šitame plane ir tiksle? Negali viskas būti taip paprasta? Ne, nu, taip abejonis, kiekvienas treneris gali sakyti, kad šiandien mūsų tikslas neprasileisti įvarčių, įmušti įvartį, laimėti, pasiimti 3 taškus. Bet, nu, kaip pasakyti, šią mintį jau įdeginėjom nuo pirmos treniruotės. Visokie treniruočių scenarijai irgi ir taip toliau, kur, nu, ta prasme, gal kažkiek įsikalė vaikinami galvą. Ir gal labiausiai toks, kad pasitikėjimo. Labai duodam pasitikėjimą, labai bendraujam su vaikinais, tai gal tas prideda. Bet patys suprantam, kad esam Džiugas, žinom, kad ir bus ir duobė ir taip toliau, bet šiai dienai, nu, vadinkim, su sėkmės receptu. Mhm. Nu, žengėme gerai, nu, viskas okei, nu, to prasme. Okei, okay. Čia nesinori, aišku. Labiausiai džiugina tai šimtųjų atvirai, kad mes neprasileidžiam įvarčių. Tai tikrai, nu, bet čia visos komandos, ta prasme, viso klubo darbas, nevadinkim, ne gynybos, ne vartininkų, tai viso klubo aš vadinu. Na, faktas, kad gynyba prasideda ir nuo polėjų, kurie dirba toj pirmoje linijoje. Bet ir Marius Paukštė, aišku, vat, Karolis Tretjakas su mumis šiandien irgi studijoje sakė, jeigu panevėžiečiai, Karolis mojo ranka, linktelė Karolį. Sveiki. Jeigu Panevėžio polėjai, sako, būtų per pirmas 15 minučių, pirmo turo rungtynėse, Telšiuose, būtų įmu, nu, ne polėjai, mbo, jei būtų įmušęs į savo buvusios komandos kačiarava vartus. Kačiarava irgi. Ir kačia. Sako, tai viskas būtų kitaip. Tai va, yra kažkas tame, ne, kad va, kaip atrodo, kaip pradėsi tą, kaip prasidėjo pirmomis minutėmis su sėkmės kažkokiu tokiu krisleliu, taip ir važiuoja toliau Džiugas ant to. Nu, tai taip. Vienareišmiškai turiu pritarti. Gal ir būtų nepasikeitę, mes nežinom. Nu, ta prasme, baigės kai baigės, tos rungtynės, tos pirmas rungtynės, ar sekančias, ta prasme. Tai bet be abejonės, pasitikėjimo, gynybos linijų vartininkai visi gavo ir einam tuo keliu toliau. Mhm. Dar aš ką pastebėsiu pernai, šiaip atkreipiau dėmesį į Telšių Džiugo legionierius naujokus, kurie man paliko, ne visi, bet vis tiek buvo tam tokių žaidėjų, kurie paliko labai gerą įspūdį. Vasarą, nu, tikrai man atrodo pasirodė, kad žiauriai pataikėte su vartininku ir su Davidu Maikomu tam pasikviesdami, bet ir šiais metais. Ir Sergijų dar. A, taip, ir Sergijus, mes vis pamirštam, Sergijų Kuliničių, jo. Vis pamirštat, a, kažkaip, nes labai svarbu žaidėjas, taip. Kažkaip yra pernelyg elementaru, ne, kad taip, nu, gynėjas, dažniausiai mes gynėjus, žinot, prastai matom su ekspertai. Bet šiais metais, žiūrėkite, Nordanusas, Nino Nordanusas, atrodo irgi iš Giedro dangaus nukritęs iš niekur kelios rungtynės du įvarčiai, kurie neša Džiugui po visus 3 taškus, ne po vieną. Paskui žiūrim, Kristianas Bela, irgi taip iš Nevėžio, nu pernai ten pirmoji lygoje mušė įvačius, bet vis tiek. Ir irgi toks vijurkas, kuris su Davido Obrazavo, kurį aš kažkaip irgi skeptiškai vertino pagal jo rezumė, nu bet atrodo, kad jūs pataikot su tais legionieriais, tai ką čia reikia pagirti, kam čia reikia spaus dešinę už tokius dalykus? Žiūrint, į kurį žaidėjai dursim, nes ta prasme čia, nu, treneriai, galiu pasakyti, tai didelį tokį ačiū treneriam, stafui. Tie, kurie dien naktim žiūrėdavo to žaidėjai, stebėdavo toliau, aišku, direktorius Martynas irgi prisidėjo, bet atlikom, ta prasme, su šiais žaidėjais, nu, mes žinojom, kokius žaidėjus plus minus norim turėti. Ir žinojom, kad norim sveikos rūbinės, konkurencingos sveikos rūbinės, vadinkim, ir tuo vadinkim, keliu ir subūrėm tos žaidėjus.
Buvo svarbiausia ne to, kad kokybė gal svarbiau, gal buvo svarbiau darbo etika, nes pirmam interviu gal Aurimo aš ten ir minėjau, kad darbo, tik darbo etika mes galim kažką pasiekti. Mhm. Tai jūs, aiškiai, tai, rinkdamiesi žaidėją... Tai va, tai vadinkim, tai va, čia šiuo keliu ėjom ir galim sakyti, okei, šiai dienai galim sakyti pasisekė, bet tikrai analizavom, žiūrėjom, stebėjom, nu, toks, vadinkim, ilgas kelias. Mhm. Ilgas, tikrai ilgas kelias, jo. Kai neturi skautingo departamento, tai tikrai, nu, sunku treneriam yra ką veikti. Tam. Bet gaunate vertingos patirties, gaunate tada, gal... Abejonis. Bet gerai, ilgas kelias nuėtas renkant komandą, bet dar ilgesnis laukia šį sezoną ir iš karto toks skaudesnis jau dūris paskutinėse rungtynėse. Tomas Rapalavičius iškrito iš rikiuotės, aišku, ten vaizdas buvo labai nemalonus. Gal jau žinote visgi, kokia ta diagnozė ir kaip ilgai Tomas bus be futbolo ir kaip ilgai Džiugas bus be Tomo? Jau ką prognozuoti, bet manau, kad šis sezonas tikrai be Tomo. O vėliau, nu žinot, operacija, atsistatymas, pats supranta tie dalykai, nu, svarbiausia psichologinė būsena jo pačio. Tai, nu, kaip be būtų, mes tikimės, kad jis grįš, nes yra, kaip mes jį vadinam, Telšių mohikanos. Tai va, tai linkim aišku visi, tik ko geriausio, čia puikiam žmogui. Tai apie toliau, nežinau, negaliu dar šią dieną pasakyti, nes tikrai neturiu, kaip pasakyti. Bet tada kitas klausimas, o kas užkimš Tomo tą skylę paliktą, nes vis tiek tai buvo labai svarbu žaidėjas jūsų gynybiniuose įtvirtinimuose. Ar kviesit tai, kažką naujo, ar turit? Minėjau interviu po rungtynių, tai svarbiausia žmogus, tai svarbiausias, nu tai... Laikas dar parodys, gal mums pasiseks vieną žaidėją priregistruoti, nežinom dar. Gal. Nu, laiko yra dar tam. Nu, laiko langas jau užsidarė, tai vadinkim to laiko. Užsidarė jau? Oi, tai aš be reikalo, aš galvoju, čia iki balandžio vos ne pirmos. Pas jūs nėra ten lango. Pas mus langai, visi langai uždengti netgi. Tai... nu, tai va, nu, tai matai. Supratau. Tai pas jūs, nu. Nu, mes tada, aišku, galima ir Ankudinovą stumti į gynybą, ką ne kartą esat ir darę, bet vis tiek jau tada atsiranda tokia įtampėlė šitoje pozicijoje. Nu, esam mažas klubas, neturim privilegijų, kad ten po žaidėjus laikyti, vadinkim, komfortiškose pozicijose, kur jie pripratė, turi adaptuotis, bet kaip sakau, tas išsidėstimas, nu, kaip... ar atako ir gynyboje, vadinkim, yra telefonai numerį. Tai čia yra tik tai priklauso nuo plano rungtynių. Supratau. Andriau, tada paskutinis klausimas dabar kaip ir per trukėlę, taip, ir gali sau leisti šiek tiek palisėti, pažvejoti, aš nežinau, pamedžiot, ką jūs ten mėgstate Telšiuose. Tai kokie grįžite? Meškų, ten, manau, Žemaitijos gyriuose dar turėtų būti, na, kokia kita būtų silikusi po žiemos miego. Ką veiksite per šią pertrauką ir kokie grįšite? Nes laukia, žemai, kaip čia, vakarų Lietuvos? Principinis. Banga labai jau seniai. Oi, Naglis sako nepatogis čia. Nepatogis labai varžovas pastaraisiais metais. Jo, šiaip jau dabar palošėt su visais rimtesniais varžovais, dabar lauks tokie, kurie jau tiesiog ateis. Kapotis ateis. Tai ką veiksite ir kokie būsite, kai reikės jau grįžti į aikštę? Tai, šiandieną grįžtam po 2 dienų laisvų, treniruojame šeštadienį. Vykstam į Liepoją, draugiškas rungtynės ir ruošiamės balandžiui, mirties mėnesiui. Bet sako, ir aišku, į bangai prieš tai. Netoks jau baisus tas balandis, vietoj kokių 11 ar 12 rungtynių bus tik kokios 7. Ar 5 netgi, kiek mažiau bus. Nes aš galiu prieiti prie plano, esu gražiai ant sienos užsirašti. Sakė, Karolis, atsižvelgė šiais metais į komandų pageidavimus ir vieną dvigubą turą iškėlė kažkur kitur, žodžiu. Taip, kad viskas čia dabar normaliai, sakė. Nors patinka, aš įsivaizduoju, ir Mindaugui Čiapui patinka tas balandis, ir kitiems treneriams išgyvens tik stipriausiai. Nu, žinot, gal visiems klubam čia Lietuvos palinkės, kad kuo mažiau būtų traumų, kad tie žaidėjai būtų sveiki. Kad būtumėm konkurencingi, kad tos rungtynės būtų šventė sirgaliam futbolo, mylėtojam. Tikrai taip.
Ačiū labai, Andriau, ir aš tą progą perduodu Žao Pratešo linkėjimus. Vakar jis mane pasveikino su gimtadieniu, o aš jo paklausiau, o kaip jums džiugas, ir jis man parašė, kad fantastika, džiaugiasi ir ypač konkrečiai, vat, Andriui Lipskiui sakė, siunčia linkėjimus. Aš, jūs galite tikriausiai ir be manęs šitą, apsikinčitą vertingą informaciją, bet tai va, tai ačiū, tiesiog pasinaudojo progą. Ačiū vis tiek už linkėjimus. Ačiū vyrai ir toliau kalbėkit apie futbolą. Dėkui, o jūs žaiskite, treniruokite ir duokit mums pagrindo ir peno kalboms. Gerai, gerai, steigsimės. Gerai, viso geriausio. Iki, iki. Va, prašau, taip pat kultūringai, ramiai, aš nežinau, ar pavyksta su, ar galima Andrių Lipskį kažkaip išmušti iš to tokio ramaus ritmo ir kažkaip jį? Galima, bet aš dabar ypač prieš tą interviu tu pasakėjai mintį, kad na, ir aš sugalvojau, kad tave reikia tiesiog ištremti, nutraukti tą bambagizlę su Širvintom ir su Vilnium. O nepavyks? Rungtynėm vienom į Telšius, kad matytum. Aš buvau pernai du kartus Telšiuose. Centras sutvarkytas, tu važiuok truputį. Ai, ne, aš kaip pernai buvau, dar nebuvo sutvarkytas. Bet jau šiemet jau... Tenai, jau pernai jau vaizdas buvo, taip ten daug metų vyko rekonstrukcija. Aš netgi tavo rekomenduotą ukrainiečių tą restoraną barščių jau pavalgyti. Na, tai, čia jau pliusas, čia jau pliusas. Bet žodžiu, yra... labai šauniai pakalbėjo, viską blaiviai vertino, reiškia, viskas su džiugu bus gerai. Bus pirmi? Ir, dabar galim pereiti prie kitų einam toliau. Komandų, jo, laikas labai, kaip visada, mus spaudžia. Žiūrėkit, einam tada taip iš apačios, ką? Kad pakiltume į viršų. Apie Transinvest. Įdomus toksai, įdomi metamorfozė. Pirmas turas, kaip tas pelenės istorija, randa tą kurpaitę, iš kurpaitės išsirita pergalė, trys taškai, visi mes, wow, čia dabar kaip duos, kaip šluos. Daus mėno. Kaip davė, kaip šlavė, ir trys pralaimėjimai iš eilės. Tokio dalyko, net Transinvest istorijoje nebuvo dviejų pralaimėjimų iš eilės. Niekada. Tai tada istorija dar Nu taip, trumpa. Istorija trumpa, bet iki šiol nei antroji, nei pirmoji lygoje, nei LFF taurėse, taip sudėjus, nebuvo tokio dalyko. Aš net nepamenu, ar buvo kada nors, kad jie būtų nelaimėję dviejų iš eilės rungtynių. Ir dabar tie trys pralaimėjimai, aišku, galima sakyti, kad, žinai, irgi kažkur nepasisekė, ne? Su Kauno Žalgiriu, pavyzdžiui. Ir su džiugu, su Kauno Žalgiriu, tai ypač. Bet čia irgi niekada nenurašyk varžovų, nes varžkas varžovai atliko tokius keitimus, kurie jiems davė naudos. Aš pastebėjau tik tiek, kad su Kauno Žalgiriu, tai žaidimas sulūžo, kai Linas Pilibaitis išėjo iš aikštės. Bet tuo metu tu jau negalėjai jo nekeisti, nes buvo akivaizdu, kad jisai jau iš... Ne tai, kad iš degalų, jau ant dujų, ant bezdalų jau varo. Ir aišku, tai toks paradoksas, kad iš to, ko mažiausiai tikėjausi, iš kurios pozicijos ta pozicija yra silpniausia Transinvest grandis. Pasakyk, per visą šitas ketvirtas rungtynės vartininkų poziciją. Atmetus rungtynės su Dainava, tai iš esmės rungtynėse su Hegelman yra ką vartininkui prikišti. Na, rungtynėse su Džiugu, tai ne, turbūt nieko. Dėl to įvarčio irgi buvo priekaištų vartininkui. O ką jis ten galėjo nu, buvo mintis, kad jis galėjo gal ir anksčiau išeiti, arba ten išvis neišeiti. Bet kuriu atveju ten perdavimas buvo toks, ir jeigu jis būtų gal anksčiau išėjęs, gal Nordanusas tiesiog vienu lietimu gal smūgiuotų. Gal, bet šiaip vis tiek, mes visada matėm, kad tai buvo Deivido Malžinsko, prieš tai buvo Alessandro Lepšino klaida, iš ties vidurėje, po to jau pasirinkimas. Su Kauno Žalgiriu, tai taip, aš manau, kad jeigu nebūtų Dolžnikovas įmušęs įvarčio, aš manau, Transcendence būtų laimėjęs tas rungtynės. Ne. Ar nežinau, ar laimės, nes vis tik reikia dar, vis laik sakau, žaidžia dvi komandos, Kauno Žalgiris labai prastai atrodė pirmame kelnyje ir pagal žaidimą galėjo gauti ir ne vienu įvarčiu pirmą kelnį, bet po pertraukos tie keitimai šiek tiek, nors ir Transcendence įmušė labai gražų įvartį, bet jau pats žaidimo pobūdis jau nebuvo, kad viena komanda žiūri, jau aišku, galbūt ir kitaip, tas labai svarbus įvartis, bet nebūtinai Transinvest jau būtų laimės, nes Kauno Žalgirio keitimai tuose rungtynėse buvo efektyvesni. Mhm. Tai mano gal tokia išvalga, o šiaip turbūt irgi Transinvest tokių neišvengia bangų, turbūt daugumą komandų. Rungtynių pačių metu. Tas pirmos laimėtos rungtynės ten irgi nebuvo. Buvo atkarpų, kur Hegelman nu atrodė žymiai geresnė. Taip praškai po įmušto įvarčio Transinvest ir nebeteko tos iniciatyvos ir tada jau Hegelmanai pradėjo diktuoti sąlygas. Paskutinės rungtynės su Dainava 0-2 pradžioje, antram kėlinį, aišku, komanda priremta, tai žiūri statistiką ir du smūgiai vartų konstrukcijas, tai
vėl kitoks vaizdas. Bet čia... A tai, aš tas rungtynes komentavau ir kai tai pamačiau startinę sudėtį, nu, matau, Devinso Aha. nėra, bet yra Kobachidzė. Ir aš jau prieš tai mačiau, kai nėra Devinso, tai Kobachidzė yra tas nominalus polėjas. Bet tuo metu Transinvest atstovas stovi, ėjo kažkaip pro šalį, pažiūrėjo ir aš rašau Kobachidzė, nu, į savo tą tokį planelį, sako, ne, sako, bus Pilibaitis. Galvoj, nesąmonė, iš kur Pilina? Paskui prisiminiau, kad prieš 10 metų Linas Pilibaitis, žaisdamas Žalgiryje, taip jis buvo tas polėjas iš reikalo. Kartais ir Kauno Žalgirį. Ir Kauno Žalgirį, taip, nu, jis įrodė, kad jis, bet tai buvo prieš 10 metų, žinai, dabar galvoju, 39 metai Linui to jau bus. Ir jį dabar į metą į smaigalį. Vėliau aš jau po rungtynių kalbėjausi su treneriais, klausiau, sakau, nu, tai čia, sako, koks buvo tikslas? Nu, sako, tikslas tikrai nebuvo tam, kad tu meti Linui į priekį, o jisai sprintuoja ir, žinai, laimitas arba kovoja. Nesako, buvo tikslas žaisti per kraštus, meti į kraštus, iš kraštų, va jau ką Linas turi, tai jis gali ten ir pakovoti, jis, beje, tą ir įrodė, jis galbūt vienintelis ir laimėjo dar tas kelias oro dvikovas varžovos aikštelėje. Ir tada, sako, Linas galėtų iš kraštų mėginti ten aiskyštelėt galvą, koją, dar kažką ir... Aišku, dar Transinvest atveju, sakyčiau, irgi vienas iš tų retų klubų, kur traumas patiria arba negali žaisti labai svarbus žaidėjai. Na taip. Šveikauskas, Žulpa, nežaidė, kurie turbūt net ir geriausi žaidėjai gynyboje, ir tas ir, manau, irgi turi nemažai įtakos, bet šiaip tai aišku, aš čia tau tikiu tokiais karminiais dalykais, tik kai tauzijai niekus socialiniai erdvėjai. Tai aš manau, kad turi atsisukti ir tas bumerangas. Paklausyk, ką tu pritauzijai panežiau socialiniai erdvėjai, kad čempionams tai nesisekė? Pritauzijau? Tai matai, gal praeitais metais per daug gerai tauzijau, kažkur jau turi, žinai. Ne. Tai jeigu taip žiūrėsim, tai aš irgi, žiūrėkit, komentavau pernai ir užpernai Širvintose niekada nepralaimėjo. Buvo pora lygių, bet niekada nepralaimėjo. Turiu galvoju, kad gal tas, nu, ten, tas apžvalgų pobūdis, nu vis tiek, kam suteikti papildomos motivacijos varžovams kažkokiais tokiais pertekliniais pasakymais. Tai. Okei, okay, paskutinis tekstas apie pralaimėjimą Dainavai jau buvo labai santūrus ir, sakyčiau, artėjo prie to šabloniško aprašymo, kur nieko stengiasi. Gal jau netoks įdomus. Ne, tai reikia tiesiog kažkokį padaryti atskirą blogą alternatyvą ir ten gali rašyti ką nori. Gal to Panevėžio ir trūksta, gal būtų kažkas sukurčiau. Nu, yra ir dabar tik tai ne Panevėžio atstovo, o yra ne, tas... Ne, bet ten nu, vis tiek... Naulickas. Gal ten... Siūliau Pauliu Gritėnu irgi pasisakyti, bet sakė, jis dar nepriaugo iki mūsų ekspertinio futbolo lygio, sakė, kai bus pseudo ekspertų kampelis, tada sakė, jis gal ir galės įžengti. Tai grįžtant prie Transinvest, tai ką dar... Taip, antram kėlinybė jie tada jie pakeitė įsidėstymą, išleido Devensą, Pilibaitis grįžo arčiau gynybos. Antrą kėlinį jau Transinvest iš esmės diktavo savo sąlygas, bet irgi ten buvo tie smūgiai, Pilibaičio ir baudos smūgis, kuris skersinį, ten visgi, maniau, Vladimiras Krinskis, Dainavos vartininkas, būtų traukęs. Ką jau Zbičkos, man regis, buvo labiau netikėtas ir tik tiek, kad irgi šiek tiek per aukštai. Tai faktas, kad kaip ir būdavo anksčiau, skaidavo Transinvest treneriai, kad žaidimu jie yra patenkinti. Iš esmės, kad jie konkurencingi, jie kovoja, bet... Žydrūnas Grudzinskas po to labai aiškiai pasakė, čia sako, čia A-lyga. A-lyga, ką aš ir, jo, irgi norėjau atkreipti, kad tie patys Dainava, jie irgi konkurencingi, kovoja. Prie Dainavos eina. Ir, patruput ne, dabar judėsim į viršų, dar mūsų laukia Kauno Žalgiris. Ir iš esmės, ir tą jie įrodė. Ir dabar šitose rungtynėse įsikabino. Du gavo, nu, gali vadinti dovanom, ypač antrąjį vartinės, bet turi pramušti, sužaisti, turi kampinį gerą pakelti, turi turėti gynę, jau užsidirbo tos dovanas ir jau nepaleido kaip. Aš nežinau, ar iki kampinio matinti yra epizodas, nes buvo trūkusi transliacija ir šis buvo klausimų, ar spėjo nufilmuoti įvartį, paskui paaiškėjo, kad spėjo, nes prieš tą kampinį tai buvo labai nebloga Dainavos kontrataka ir ta Olukbogis pareideno kamuolį ir Mandričenko iš esmės smūgiavo jau į tuščius, į vartus, kuriuose buvo tik tai Sergijus Melašenka. Ir atrėmė, ir aš to sakiau, va, Malačius Sergijus, matai, parodė, kad nebereikalo treneriai pasitikė, o po to kampinis ir jau toks, kur tik tai iš tinklo galėjo įsitraukti. Tai va, man patiko po rungtynių su Žydrūnu Grudzinsku. Visų pirma, aš nustebau, kad jisai kalbėjo, nes gal laukiu vėl trenerių dueto. Sakau, tai ką, jau atleidot, gal trenerius, kas čia vyksta? Ne, sakė, paaiškėjo visgi, kad nu, pagal turi visas... Taip, jisai yra UEFA pro licenzijos ir turėtojas. Ir kas protokole yra? Ir jisai yra vir treneris, ir aš kai skaičiau protokolą ir pažiūrėjau, kad yra Žydrūnas Grudzinskas, tai sakiau, nu ne, čia iš tikrųjų, tik Gerdis Barevičius sakė, dėja, nuo šiol teks
pripažinti komentatoriams, kad Žinomas Grucinskas yra vyriausias treneris ir po rungtynių, kiek jisai bus, tiek jisai eis komentuoti, nes taip jį pareigoja protokolas ir visą kitą. O šiaip sakė, kol kas treneriui niekas neatleido, treneriai toliau visi dirba. Klausimas, žinai, jeigu ta nesėkmių serija tęsis, tai kiek ta kantrybės taurė pas savininką yra didelė tokia. Kol kas trenerių per savo karjerą jisai nekeitė. Bet visada būna pirmas kartas. Bet čia ne taip panevžiai. Galima tekstuose kažkokius tokius kampus. Galima. Padės. Girdėjau kalbų, kad tekstai čia tik tai dalelė, o susirašinėjimas elektroninėse... Nu, čia yra klubo vidaus reikalai. Čia klubo vidaus reikalai. Jau... Bet mes, nu, bent jau aš asmeniškai, tai... Nu, jeigu čia būtų Kauno rajono klubas, gal aš taip ir nekalbėčiau, bet kadangi Vilniaus rajono klubas, tu jauti dėl to, nu, man iš esmės... Tai... A tu esi mokesčių mokėtas? Ne, man tiesiog buvo, yra ir bus geriausi dalykai gyvenime Vilniaus rajono parašto. Dėl to šitam klubu ir skiriam tokį. Nu, bent jau aš skiriu tikrai. Gerai, man jis rūpi, nu, nes jis iš Vilniaus rajono. Ja, bet devinta vieta dabar Transinvesto iš principo, tai aš galvoju, nu, aišku, aš mačiau aukščiau Transinvest, bet dabar galvoju, viskas čia tvarkingai. Pagal tai, kaip jie žaidžia šiuo metu, kaip jie, kokia komplektacija, kaip ta, visgi susitikim, sukomplektavo komandą ne iš aukščiausios lentynos futbolo meistrų, tikėjosi matyt, kad pavyks nugriebti pigesnius, alkanesnius, norinčius kažką įrodyti ir dabar mato, kad visgi kol kas, taip pat vienu ypu neužkariausia. Bet sakau, aš manau, kad dar tai jau pozicija sėkmės tokos yra nulimta. Ir taip, bet čia daug kas gali besti pirštų į sėkmės. Jau, čia dabar apie sėkmę, jo. Kauno Žalgiris. Dar viena komanda, kuri prieš sezoną buvo deleguojama viršūnės. Glenas Stolis irgi minėjo, kad ambicijos didelės. Mantas Kalnietis irgi, man regis, neslėpė tų ambicijų. Bet kol kas, tai kaip čia to širdininko kardiograma, ne? Nors gal netgi labiau gal į apačią viskas eina negu... Link lygios linijos. Nu, gal dar ne, bet iš tikrųjų tai nuvilintis. Eilinį kartą kalbė apie Kauno Žalgirį ir... Eilinį kartą gali sakyti nuvilintis startas, bet gal net ne pats startas, bet žaidimas, sakyčiau. Ir tokių yra šviesos blyksnių, ten Arturo Dolžniko kelios rungtynės, o tos rungtynės, kur Armandas Kučys pradėjo mušt, bet vėl tas šviesos blyksnis su to pačiu Armandu muša gražų įvartį, užsidirba dvi geltonas korteles pirmam kėlinį ir palieka komandą kankintis antrame. Matėte geltonas korteles? Nu, pasnau, už ką gavo, matėte? Nu, antrą, tai o pirmą, tik tai irgi ten buvo smūgis link vidurio ir jisai, man atrodo, Martynui Dapkui tenais įvažiavo. Taip. Aš įsivaizduoju, žinai, tu kaip polėjas visą laiką turi kontaktą su gynėjai. Taip. Bet ne, bet tu visą laiką, net kai tu nieks nemato, gal gynėjas tau gali ir, žinai, ir voštelėti, ir spirti. Tu dar ir psichologinį visą laiką kontaktą turi. Taip. Be fizinio. Tai ten vėlgi plius žaidžia prieš Martynų, nu, buvusi bendraklubė. Daug buvo epizodų, kur šalia jie buvo. Ir žinom, žaidėjas, koks Dapkus yra irgi toks kietas, na, gali ir pasiūlyti fizinį kontaktą. Net nebejoju, kad ir žodžiu pasikalba o rungtynių metu gali būti. Aš nesakau, kad tai buvo, bet aš epizodų tikrai gali nutikti ir nutinka dėl emocijų. O aš dabar prisiminiau, kaip pernykštis LFF taurės pusfinalis. Kauno Žalgiris, Šiauliai. Aišku, ten kiti, buvo, bet nu, Dolžniko su Romanovskiu ten buvo veikėjai. O galų gale apie tas alkūnės jau tikrai nekartą yra sakyta ir man atrodo, kai būna susitikimai teisėjų prieš sezoną, irgi tą akcentuoja ir rodo. Nu, labai dabar į tas aukštai keliamas alkūnės, na, iš tikrųjų yra ne vienas atvejis, kai traumos buvo patiriamos ir traumos jos... Kiek kraujo pralieta, beje. Taip, jos galvos rytie, jos laikomos, netgi kartais būna pavojingos. Ja. Bet dėl to antro, tai ten Stolis sakė, kad jis, jo manimu, Armandas tiesiog reflektyviai, bet ne, aš žiūrėdamas pakartojimą, aš mačiau, kad jis jau nereflektyviai, o kryptingai tą alkūnę buvo atstatęs ir norėjo Olbergui už kažką matyti. Reflektyviai nuo kryptingai labai nedaug ko skiriasi, gali būti čia kryptingas refleksas. Aš kitaip žodžiu skaitau tą situaciją, nei vyr treneris, bet čia, žinai, aš na, treneris turbūt čia tokia natūrali trenerio reakcija, kaip ir Džino Letieri, dėl to baudinio Marijampolį irgi. Nu, sako, kur ten kamuolys, ten tiek, nu taip, tą visiškai žmogiškai supranti. Bet Kauno Žalgiris, na, iš tikrųjų ir dar kas man labai
pastebėdavau tą kartais praeitam sezone, Gratas Irgėdas, kuris šiaip toks vienas iš savo kartos turėjusių būtų žaidėjų, kuris trauktų paskui save, nu, pas jį yra ta savybė tarsi ištirpti, prisitaikyti prie. Ir tas irgi tokio vat, lyderio, nu, dabar atliko perdamą puiku, standartinės situacijas gerai jisai atlieka, bet na, tokio, nežinau, rūbinės lyderio nėra. O kalbant apie karminius dalykus, tai šiek tiek ir apie užmotyvavo Hegelman tas vaizdelis ir gal irgi užmotyvavo papildomai. Aš tai iš vis, kalbant apie karminius dalykus, tai prisimenu rungtynės kontrolinės, kur ten už uždarų durų darydavo. Ai, vat čia tavo, vat kur tu karmą išvelgi. Tai čia tiesiog... Kas labiausiai Nagliui krito į širdį iš šitą reikalą? Nu, tai ne vien, man gal ne taip, nes yra žiūrovų, kurie tikrai mėgsta ir jie tai eitų, bet ir jiem irgi. Bet vėl, čia tikrai ne tas Kauno Žalgiris, kurį matysime ir tu jau ne kartą matė pakilimą iš pelenų, tai galvoju, kad ir dabar tą galima. Kauno Žalgiris šiaip labai sudėties atžvilgių vis keičiasi to tokio kažkas diskvalifikuotas. Lygio vietoj Benedidičius. Diskvalifikuotas Benedidičius. Kaip Spiridonovičius ten irgi tada Spano irgi, tai žaidžia, tai nežaidžia. Nu, gal būtų ta situacija tokia, jeigu ten, nu aišku, ten, kai buvo tas baudinys uždirbtas, ten Kloniūnas iš esmės atliko rezultatyvų perdavimą Martynui Dapkui, galvą pamuždamas kamuolį, o Suomis dar, sakyčiau, išgelbėjo komandą nuo tiesioginių įvarčių. Gal dar būtų nepataikęs, Nepataikęs, bet ten iš esmės, nu, turbūt net ir gal komandos draugas, gal tokio gero perdavimo netliktų ten, nu, nepasisekė, nutiko nelaimė ir galbūt būtų buvęs ten Spano, gal būtų sužaista kitai, bet irgi Kauno Žalgirio atveju dar akivaizdu, kad to vienuoliktuko gal net iš tų visų komandų sunkiausiose paieškose yra būtent to vienuoliktuko. Jo, ir daro Benedičičius. Bumt po rungtynių ant teisėjo, kur ten tos rungtynės, žinai, būna rungtynių, kur tu gali kartais žaidėjas suprasti, kad ten buvo daug kažkokio epizodų, kur ten tos rungtynės nebuvo išskirtinės, ten gal ir buvo viena kita, bet pralaimėjimas čia po rungtynių. Trijų rungtynių diskvalifikacija. Trijų rungtynių, dar vieną kartą praleis. Ne? Tai jisai dar dabar yra už įžeidimus, va teisėjau, yra nuo trijų rungtynių. Tai jie, aš supratau, dar rašė pasiaiškinimą, tokį laišką pažino gal ten. Ir tas dar šiek tiek padarė įtakos, kad galėjo gauti ir daugiau. Oho. Tai čia, kur atrodo... Nu, tai, amegi, Kendišą praktiškai sezoną ir baigė po pasikalbėjimu, po kelių frazių arbitro atžvilgių. Gerai, tai iš Kauno Žalgirio, aišku, irgi laukime kažko stabilesnio ir greičiausiai stabilizuosis ilgainiui. Jie tai įrodė ne kartą. Nors jų tvarkaraštis dabar bus nelengvas. Taip, pats metas ir mobilizuotis ir įrodyti, kad gali žaisti. Toliau turėjo tukas, žiūrėkite, Banga Sūduva Dainava. 7, 6, 5 vietos. Taškų skaičius po 5. Paprašau. Šiaip, aišku, Telšių Džiugas ir šito ketverto, nu, irgi šitam ketvertui buvo priskiriamas, ne? Nu, tai jeigu būtų, telkime, Sūduva įveikusi Telšių Džiugą ir pasiėmusi 3 taškus, tai dabar būtų Sūduva viršūnėje. Bet kalbant dar apie tas mūsų prognozes, visada visi spėja pagal tai, ką mato, kaip komandos komplektuojasi. Bet Dainavos atveju reikia visada daryti išimtį, nes jie paskelbė vėliausiai ir dabar ypač turi tikrai gal pirmą kartą po Tomo Švetkausko 21 metų. Tikrai gerą vartininką, aišku, su Panevėžiu ten truputį gal klaidų padarė, laimėj nepraleido. Bet nu, tikrai visai kitas kalibras ir kaip ką treneris ir minėjo, tai pasikvietė labiau patyrusių žaidėjų. Mm-hmm. Ir tas matosi aikštėje, tos laimėtos dvikovos. Gera gynyba, gal anksčiau ten ta gynyba buvo tokia gal kur kažkiek irgi mažai tai, ir sėkmė gal būdavo jų pusėje, bet dabar pagal tuos praleistus įvarčius, tai sakyčiau, nu, iš esmės viskas dėsninga. Gal tik tai Transinvest galėjo vieną įmušti, nu, pagal tas savo tos smūgius iš viso atliktus. Bet čia nebuvo šimto, irgi neturėjo, vat, kad vienas prieš vieną išeitų, žinai. Bet jo, iš tikro, tai Dainava, net ir tas pats Žalgiris irgi tenai antram kelinį nieko nesukūrė, tai o kaip
Dainavos atžvilgiu, jeigu komanda sužaidžia geriau antrą kėlinį, gal atmetus su Transinvest rungtynės, nes ten diktavo sąlygos. Kito sąlygo. Bet vat, antri kėliniai būna geresni ir iš tikro, net nežinau, ar tokia komanda gal atrodo truputį gal trūksta rotacijos, bet jeigu jis išsilaikys, nebus daug traumų, tai aš manau, kad Dainava tikrai užbaigs aukščiau sezoną negu Banga, Džiugas ir gal net Transinvestas. Okay. Žinai, dėl to antro kėlinio, tai Sergejus Kuznecovas šiaip pastebėjo, sako, žiūrėk, sako, var buvo trys rungtynės per 8 dienas, taip. Bet sako, mes skirtingai nei mūsų važuojo, visada turėjom vieną dieną mažiau. Nes jie žaisdavo, tarkime, žaidžia, kaip buvo čia, trečiadienį su savo rungtynės, o po to sekmadienį, kai tuo metu Transinvest žaidė antradienį. Taip. Taip, ir sako, ir prieš tai su Džiugu irgi turėjo Džiugas vieną dieną daugiau. Taip, daugiau. Tai, treneriai paskaičiuoja ir vadovai tokias. Paskaičiuoja ir sako, tikrai, aš sako, mačiau, kad antram kilny jau pas mus jėgų nėra, bet vat, vis tiek iš to, kad tu turi dviejų įvačių persvarą, tau labai gerai pasisekė tas rungtynių startas ir kokybiškai apsigynė, aišku, jau ten. Polime, man regis, jie nieko nebeturėjo antram kilnį, bet gynyba tikrai puiki, stabili, patikima. Tai aš, man atrodo, treneriu paklausiau po to, tai kam reikas, kodėl tie mūsų nurašyti, arba bent jau, žinai, nominaliai į outsiderius paskirti klubai, tai kodėl jie taip neblogai atrodo, tai sako, čia yra, greičiausiai yra vidinės motivacijos, kad jie visi, tas tie patys telšiai, kaip jie džiaugiasi po pergalės Širvintose, čia reikėjo paklausyti, tarsi būtų, žinai, laimėję taurę. Ta prasme, jie tikrai, aš nebijoju, kad Žalgiris ar dar kažkas po pergalės antram ture nebūtų tenais, žinai, šokę, dainavę ir trypę tenais. Be, dar vienas personažas yra Džiugė. Koks? Šokėjas. Tai yra vienas iš, man atrodo, ten gal medicino štabo narių. Ir pasižiūrėkite. Irgi, jisai būtent atlieka tą ledinį šoką. Toks senamadis, aš manau, kad žvaigždė... Nu, tai nesvarbu. Neturi būti kažkas. Senamadis, žiūrėk, tu džiaukis, tu ten perki į vyno dienas ar į ten kažkokias kultūrinės. Čia su futbolu nesusiję. Aš apskritai, tai yra džiaugsmas. Ne. Tau yra kultūrinės, tai tu džiaukis mažesnio miesto, jiem nebus daug, galbūt nebus daug progų. Tai reikia pasižiūrėti. Gerai, yra ne. Kas, kai kurie atstovai net į rūbinę neina džiaugtis. Ok, beje, Peteris Ademo buvo apsilankę UEFA stadione ir palaikė Dainavą. Ir beje, aš pasižiūrėjau, aš galvoju, kad jis jau yra išpirktas, parduotas ir panašiai, jis yra išnuomotas Strasbūro Šerifui iki vasaros. Ir kodėl, jeigu jis patraumos, jis yra traumuotas, jeigu jis atsigautų, gal dar Dainava sulauktų ir pastiprinimo, jeigu taip. Bet kol kas Dainava yra penktoje vietoje, aišku, čia ta penkta vieta, sakau, yra nominalus dalykas, nes po 5 taškus turi ir Sūduva ir Banga. Tai Dainava gal, kaip ir sakai, jie prieš sezoną nieko apie save nerašė socialiniuose tinkluose, atkakliai tylėjo, jeigu taip tik tai matydavai kontrolinės rungtynėse, tai irgi vaizdas būdavo visiškai išplaukęs, nes tu neaišku, ką matai. Ir ta komanda irgi po lygų ir po dvi rungtynės vos nekas antrą. Buvo žaisdavo, taip. Aišku, spaudos konferencija tokia padarė, kad atpirko viską. Tai investavo. Mūsų kolegos žodžiai ištariams kalsia. Iš to reikia pavyzdį. Mm-hmm. O šiaip taip, ir Vladimiras Krinskis, vartininkas, ir Maksimas Maksimenko, kuris irgi, va, kaip mes dabar Sergejaus Kuliničio nepastebim, tai tikriausiai ilgainių gali nepastebėti ir Maksimenko, ten Hlebas Gračiovas, naujas žaidėjas, visi ukrainiečiai. Tai geras, aš įsivaizduoju. Jisai ten žaisdamas tuose kitose klubuose tikrai, nu ir algos atžvilgiu turėjo būti visai. Tai jie visi Dainavoj matyt nuleido kartelę algų, bet yra kažkas kito, kas čia juos motyvuoja. Ir kažkoks yra tokia paralelė ir tarp 21 metų, kur buvo lietuviai tada atvažiavę vyresni, dabar yra ukrainiečiai. Kai kam beje tapo su superiniu startu. Tramplino. Taip, Linui Klimavičiui. Tai va, tai einam toliau. Sūduva. Galiu pasakyti Daliui Matvėjevui, kad Dalius Matvėjevas prieš sezoną, kai aš buvau kontrolinėse su Meta, sakė, kad per 4 turus 10 taškų turėtų surinkti Sūduva. Ir aš sakiau, Daliu, nu tu juokauji. Sako, ne, aš nejuokauju, sako, čia rimtai. Ne, per 3, vėliau 7. Kartelė nuleido truputėlį, sakė, būtų gerai 8 po 4. Kas futbolo karma reiškia. Ir po to prieš trečią turą buvo kategoriškai įstikinęs, kad Sūduva laimės prieš Panevėžį ir akurat Sūduva laimėjo, nors mano galva visgi lygiosios buvo logiškesnis, būtų buvęs logiškesnis, bet tada mes susirašėme ir sakau, ne, visgi bus 5 taškai, bet po 4 turų.
Ir taip gavosi, kad Telšiuose, nors atvažiavo, man reikia sudavojo kaip favoritė vis tiek, ne? Tu... Taip, nežymi, nežymi. Sakai, nežymi, aš tai būčiau gal daugiau davęs, nes atrodo ir emocija gera, ir Lastauskas grįžęs, ir tenais... Nu ir visi... šiaip, ką dar ir, kai tu ten ir klausi, aš galvoju, kad nudžiugu jau fortuna neturėjau būti džiugo pusė pasukta. Bet va čia matyt, žinai, įmuši įvartį, traumuojasi pagrindinis žaidėjas, gal ta fortuna, jeigu jau taip žiūrėsim į fortunos kistą, gal jinai nusprendė dar šį kartą mirtelėti džiugui. Bet Suduva, koks įspūdis jums iš Suduvo žaidimo? Nes aš kiek esu matęs, man jinai vėl tokia yra nenuspėjama enigma tokia, galbūt labiausiai nenuspėjama komanda. Bangavimą ir sakiau, bet šiaip tas rungtynės, kurias stebėjau pats su Panevėžiu, tai labai smagiai nuteikė ir su Šiauliais. Man irgi labai patiko jų žaidimas tiesiog nu, toks kontrolinėse rungtynėse keliuose teko dirbti, komentuoti ir pastebėdavo, kad jie spaudavo tuos varžovus nuo aukštai, kaip įpratė, sakykime, komandos žaidžiančios pirmų numerių dažniausia Lietuvą elgtis ir netgi leidau savo pastabą, kad tikriausia šalies pirminybėse to nematysim, bet matėme. Ir žaidžiant su komandomis, kurios pernai buvo medalininkais, čempionais, tai sužaidė tikrai puikias rungtynės, visos, sakyčiau, tris, labai smagiai Vilniuje, ten, nu, su Žalgiriu turime. Netgi ta čia Burnos Suduva taip, taip neleisdavo žaisti savo su Žalgiriu, kaip dabar Lastausko Suduva. Ir tai, kada ten įsiveldavo į tokias atviras rungtynės. Bet aš prieš sezoną, kai kalbėdavau, sakiau, kad gali Suduvo žaidėjai susidurti su tokia atvirkštiniu efektu, kur pernai galbūt patys iš savęs buvo momentų, kai to nelaukė, kai kurie žaidėjai šokteldavo virš galvos. Šįmet gal jau atvirkščiai didesni lūkesčiai ir pačių žaidėjo didesni lūkesčiai ir galbūt statymas toksai šiek tiek į favoritų vaidmenį, netgi savų. Psichologija yra toksai labai niuansas. Toksai kartais atrodo nežymus, bet vis tiek nepavyksta to reiškinio, sakykime, eliminuoti visiškai. Nes kai kalbėjau su Dovidu Lastausku po rungtynių prieš Panevėžį, jisai sakė, nu, sakau, kaip Panevėžį, sunkios bus labai rungtynės. Tai jie pernai, pavyzdžiui, labai sėkmingai sužaidė Panevėžį, atsimenu Mačerašvilio ir dar du greiti įvarčiai, 2-0 laimėjo. Tai čia Telšiuose. Telšiuose, atsiprašau. Telšiuose. Ir dabar laukia labai sunkių rungtynių Telšiuose ir čia va tie karminiai dalykai. Galbūt tada jie laimėjo nors Verbisko tą progą gali irgi prisiminti. Jo. Ne, nu tai čia žinai, tėlė, jeigu Šiauliai būtų užbaigę rungtynės pataikydami, jeigu Verbiskas būtų mušęs, tai mes dabar sakytume, kad Suduva neturi taškų. Visokių variantų. Tai Suduva su tokiais, vėlgi, bangavimus jau mes sakėm, ne apie vieną klubą kalbėdami, tai Suduva gali būti, kad šiemet su tais pernykštės jų lentynos varžovais jiems bus net sudėtingiau žaisti. Ai, va, ką pastebėjo, ir Sergejus Kuznecovas sako, taip, dabar Džiugas šaunuoliai pirmoje vietoje, bet po pertraukos visi į juos ir žiūrės kaip į komandą, kur yra pirmoje vietoje ir jeigu dabar tu ateini maždaug, nu čia Džiugas, 9 vieta, 10 outsideriai, imsim taškus, tai dabar, sako, požiūris bus visai kitoks ir jau visai kitaip žaisis. Nu ką, dėl Suduvos, dar turim ką pridurti. Aš tai matau progresą palyginus su praėjusiais metais, bet rezultato atžvilgiu yra tas pats, kas ir praėjusiais. Aišku, dabar tik tai 4 turai, nu bet tai mes juk tam ir esam pseudo ekspertai, kad galim čia taip, būtų foteris, taip foteris, šnekėti. Nu tai kaip, nu tai ir yra. Tu konstatuoji faktą, rezultato atžvilgiu matai bangavimą kaip ir praėjusiais metais, ten laimi prieš Jėgelmą, pralaimi bangai. Bet žaidėjai, aš galvoju, bet kokybės, bet jeigu tu žiūri rungtynes, tai aišku, tu matai, kad Suduva žaidžia geriau. Bet ar tiek geriau, kad pasikeis, kad pavyks pakilti aukščiau šeštos vietos, kurią aš prognozavau, aš dar net žodžių tam neturiu. Gerai. Banga, kuriai aš prognozavau 10 vietą,
Irgi. Ir tu, ne? Taip, nu mes iš vieni, du iš trijų persona, tų nevykelių, nu, Robertas Veževičius, kai sužinojo, kad ir, kad ir Arūnas Klimavičius irgi, tai sakė, čia jau reikėtų pasikalbėti su Arūnu, nes bent vienintelis, kuris žaidės normalų futbolą ir gaudosi, atrodo, bet vat, visiškai pro šalį šaudo. Tai banga, jeigu nebūtų... Šyčiau, tai Naglis irgi neprieš... Nu gerai, jo, nu Naglis... Želminė netgi žaidės. Mes neatsiminam. Jo. Bet džiūkite, bet banga, jeigu nepergalė Panevėžyje, o tarkim, trys taškai būtų. Tai aš sakyčiau, kad viskas čia tvarkoja. Man ta pergalė, aišku, yra šiek tiek... Kaip, jeigu jau Panevėžyje nesiseka, tai aišku, tada kažkas turi pasiimti šitos taškus, ne, iki galo. Bet irgi dabar net... Mintis buvo tokia, kad prieš sezoną banga turi ten 11, 13, 14 tų žaidėjų, kurie gali lygiaverčiai keisti. Matom, kad atvyko naujas polėjas, kuris jau, kaip Robertas Veževičius nekartą sakė, jis nenori būti, negali būti to pagrindiniu, jeigu bus, tai neilgam, nes greičiausiai net laikys ten po 85 minutės. Na, jeigu fanai taip nuo brovkės, norėjau sakyti, tai ir pasakiau, nuo taip palaikys tokiais įsireiškimais, ką ten pasakydavo, taip ir su humoru, ir kartais ir taip motyvuoja. Robertą tai, palaikyti. Jo, nu, kai jis išbėgo po keitimo, tai ten dar ypač... Jo, ypač dar kai žemaitiškai skamba, tai ten nežinau, kas nesišypsot negali po tokių dalykų. O futbolininkui tai gal dar bet, smagiau turėtų būti, jeigu jis girdi šitą. Jo, bet man trečiam turėjo pasirodė, kad banga tas pirmų dviejų turų azartas išblėsojo ir dabar jau grįžta į realybę. Ta prasme, nu ir Žalgiris taip pat patrodė, kad irgi jau grįžta. Žalgiris neveltui po tų rungtynių idėjo braziliškais motyvais. Bet aš va ir sakiau, ir, nu, ten teko ir po rungtynių šnekėt, nu, kad aš manau, kad tiek, kiek prastai sužaidė kai kurie bangos žaidėjai, tiek suklydo per vieneras rungtynės. Manau, kad nu, nieks neturi tikėtis, kad tas ateis vėl. Nu, gal kažkada bus, bet tikrai ne kitose rungtynėse, ne po dviejo, gal, nežinau, po 10, pavyzdžiui. Bet matai, netgi po trečio turo Justinas Januševskis buvo gal traumuotas, gal dar kažkas pasitraukė, nebuvo jo sudėtyje ir kai Antonio Lara pamačiau startę, o Antonio Lara šiaip pernai, tu toks labiau antros sudėties žaidėjas. Čia tokia silpniausia gal. Ir kontrolinės rungtynėse labai išryškėjo tas, bet su Panevėžiu nu, nebuvo jokių ten tų silpnybių. Nu, sakai, ten buvo kelios progos, gal klaidelės, bet išvengė tų vilkdobių, smegdobių. Pabaigoj tas, aišku, irgi yra visiškas fartas mano galvo tenais, kad tu po tokio perdavimo dar taip, mano galvo, neužtikrintai smugiuodamas Maksimas Andrejevas, žinai, ten nebuvo strėlė ten, kad kai kala, žinai, tu netraukiamas. Kažkoks toks kreivas smūgis, bet tas kreivas smūgis virto puikių įvarčių ir ką tu jam pasakysi, tokiam, ne? Repo ritmu, kamuolys iššoko. Ir po to sakė Karolis su Davidu Afonso turėjo ilgą pokalbį, tai yra kažkas, ką tu gali atskleisti mums iš to pokalbio. Treneris euforijoje sakė, va dabar tai mes visus šluosime, ne, va dabar tai Telšių džiugą pasiimsim iš pradžių, o po to visus jau kaposime. Tai šluosti ašaras galbūt treneris. Nėra ką atskleisti. Ne, tai čia žinai, nieks čia po ketvirto tūro pelenai savo galvos nebarsto. Reikėtų jau. Žiūrėkit, tikrai ne. Čia mes sakėm, ar kažkas kitas sakė, kad per pirmą ratą titulo nelaimėsi, bet prarasti tai gali. Tai čia Aurimas pacitavo Valdą Dambrauską. Jeigu Vilniaus Žalgiris būtų iškovojęs visas keturias pergalės. Tada gerai. Greičiausiai tai. Bet dabar, o einam dabar jau kur? Einam užtin, nes iš tikrųjų apie bangą kalbėti yra labai keblu, nes sakau, tas, mano galva pergalė prieš Panevėžį yra tokia... Žangaus nukritus. Atsitiktinumas. Nors banga gal su to nesutinka, ne? Ir matau, nu, Davidas gal duos mums irgi žinios apie aš tai. Aš manau, kad visi Panevėžio mačiai turėjo baigtis 0-0. Čia mano tokia... Pritariu, jie taip ir baigėsi, jeigu ne tas pritas laikas, tai... Tai ką tu pridarėjai tam praeitam sezone, Panevėžio, tokia karma? Aš čia ne prie ko. Gerai. Aš čia kalbu iš sofos ekspertų. Judami ketvirtuką, nežiūrėkite, labai, kaip ir sakiau, jeigu būtų viršui Panevėžys, tai paskui būtų Žalgiris, Hegelman, Šiauliai. Ir aš sakyčiau, okay. Šiauliai tinka. Dabar, ne? Per dabar Šiauliai, taip, Šiauliai sunkiai įsivažiavo, bet charakterį turi. Taip, čia vienareikšmiškai charakteris rungtynėse su Kauno Žalgiriu, čia kitaip nepaaiškins ir dar atrodo tas spaudimas yra išprovokuotos klaidos varžovų. Lėmė tuos du įvarčius. Bet grįžkime gal į Kauną, kur su Hegelmanais buvo irgi pirmi du įvarčiai, atrodo ta tokia jau, žinai, pakilimas. Sakyčiau, gal net Šiauliečių, gal blogiausios netrungtynės buvo šitam sezone, man taip atrodo. Nes pirmas kėlinys ten Hegelman puikiai žaidė ten. Po Pesku, aišku, įmušė tą skrimerį antram kėlinį, bet ten jis pirmam kėlinį bent dar... O ką reiškia skrimeris? Skrimeris yra toks įvartis, kai ten jau
iš toli drasko tinklus. Aš galėtum sakyti, įmušė iš tolo drasko tinklus. Aš galiu norisi šaukti, pamatys tą įvartį. Čia pasakyti tai, ko negalima. Ne, mes tokie tinklaladį, mes pelę kaso galim leisti. Bet mes nesikeikėm. Ne. Kiti keikėsi, o mes nesikeikėm. Nors, pavyzdžiui, dabar šiukštu. Norėtųsi. Gerai, tik prie Šiaulių grįžtame. Tai va, tai Šiauliai, sakyčiau, po truputį vis gerino tą savo žaidimo kartelę. Man tai patrodė, bet... Kėlė į viršų turėjome. Bet taip, bet rungtynėse su Kauno Žalgiriu pirmą kėlinį, tai irgi tokie gan bedančiai atrodė. Mm. Bet galbūt čia ir vėlgi irgi ta situacija, kai nu, negali optimalių vienuoliktukų žaist. Tai man tas kukly žaidžia, tai nežaidžia, tai polimo linija keičiasi, ten tų atakuojančių žaidėjų mėsmalė žiauriai daug. Bet žiūrėk, ar nėra tai, kad pagaliau Šiauliai visgi išspaudė maksimumą iš savo to rezervų, nes mes kalbėjom, susikomplektavo anksti, turi vos ne 18-19 tų žaidėjų lygiaverčių, kuriuos gali mesti kovą. Mindaugas Šepas rotuoja, nežinau, ar iš gero gyvenimo ar ne. Pavyzdžiui, vienu momentu aš galvoju, Nauris Petkevičius, ir vėl jisai, nu, jokio fakto, jokios įtakos neturi žaidimui. Bet dabar Šiauliuose išeina į aikštelę, Kristupas Keršys irgi išėjo, irgi paaiškėjo, kad galvoju, kodėl jis Marinu, nu kuris dingęs, kodėl jo nenaudoja. Ir tie žaidėjai, aišku, dar reikia Micevičių, 31 numeris, Gabrielius. Tai yra brolis dar Gabijos, bet Gabrielius. Aš pripažinsiu, iki šiol nelabai atskiriu vizualiai, kas ten kur. Dažniau Gabrielius išeina. Tai va, bet tai Gabrielius, beje, po abiejų jis tokius atlikdavo perdamas į badaus aikštelę. Ir... Tai Gabrielius netgi ten sudėtingesnis, kai tą pirmą įvartį įmušė, tai ten žymiai sudėtingesnis. Jis atliko Naurį Petkevičių, tada jau Nauris ten irgi man vartininkas, aišku, Plukas gal ne taip. Nu, aišku, jam ten nebuvo ką daryti, bet taip pasisekė Augustinui Klimačiu, kad tiesiog kamuolys atšoko. Tai nu, arba polėjas, gal nesutiks su tavim, nes jisai matyt judėjo ten, kur buvo tikimybė pasigaut. Tai normalu, kad su mumis kažkas gali nesutikti. Džiaugiuosi už Augustiną, nes pagaliau jis man atnešė taškų fantasy futbole, bet džiaugiuosi ir už Šiaulius, nes iš tiesų, nu, kad ir kaip bebūtų, nuvalkyta ta frazė, bet ta lietuviška komanda, tas lietuviškumas suteikė jiems savito žavesio, tokio šarmo. Norisi, kad jiems sektųsi. Aišku, reikėjo Europos, tikrai labai norisi, kad tas vienuoliktukas išsikristalizuotų. Kad būtų... Bet kaip optimalus. Sakė Lipskis, tam reikia sveikatos, kad visi būtų sveiki. Nu, aš irgi galvoju, žinai, man tas kuklys jis tikriausiai nėra, ten supermenas jis negali traukti kas 3 dienas po varyti pilną po 90 minučių startę. Nu, matyt, reikia rotuoti. Ir Mindaugas čia pasrotuoja ir jis randa tų žaidėjų. Yra tų žaidėjų, kurie gali būti ties difference makeriais, leisiu savo pasakyti. Bet dabar toks vis tiek ant tokio balansuoja Šiauliai dar man tokio, sakykime, palyginčiau su oro akrobato einančiu lynu, dar to tvirto nes, nu, iš tikrųjų, kiek skiria 10 minučių nuo pralaimėjimo namuose. Gal čia. Realiai. Trys rungtynės su tikrai rungtynės, kuriuose jie praktiškai visur buvo laikomi favoritais, su Sūduva, su Banga, su Hegelmanu. Ir jos sunkiai klosėsi ir labai mažai įvarčių. Ir čia man truputį Šiauliai primena gal Sūduva arba Sūduva Šiaulius. Tokia vidinė situacija, kad šiemet iš abiejų komandų jau sirgaliai ir greičiausia pačios komandos jaučia didesnį psichologinį spaudimą ir su kuo galbūt pernai rečiau tekdavo susidurti. Kur pernai gal su Hegelmanu Šiauliai bent pradžioj nebūdavo, sakykime, favoritai, šia jau jiem šiokia tokia favoritų reikiuoti, bet to turėjo stiprių nudegimų ir tokios dar tokios pasitikėjimo, kad viskas bus gerai, nes yra būna komandos, čia kalbu ne tik apie Lietuvos futbolą, kurios žaidžia ir tu jauti, kad nu, vidinis pasitikėjimas, ten koks Madrido Realas, kaip be žaistų, jie galvoja, kad jie stipresni, jie geresni ir jiem dažnai... Kaip panevežys pernai antroje sezono dalyje. Jo, jiem dažnai tas padeda. Tai tokio dar Šiauliai neturi ir tie va, tokie balansuojantys susitikimai irgi to pasitikėjimo neprideda. Ir bus labai įdomu žiūrėti, kaip jie žais jau su tom. Artėja tas metas. Tai aišku, jie jokių būdų, jie bus, jie nesijaus outsideriai šiemet žaidami nei prieš ką, bet ir jiem bus labai sunku, tai pažiūrėsime. Okay. Beje, Šiauliai kol kas yra viena iš dviejų komandų, kuri nepatyrė pralaimėjimą per pirmus 4 turus. Bet ir pergalė tik viena. Tik viena. Ir ta, kaip teisingai sakom, nuo 85 minutės. Bet po rungtynių Mindaugas Šepas kalbėjo,
Tai nu, jo ir buvo akcentas, kad ramybė, išlaikymas ir nežinai, neforsuoti, neskubėti, negrūsti tų kamuolių į priekį, ten, o išlaukti, išvarginti varžovus, kas jiems ir pavyko, tiesą sakant. Nu jo, ir dar reikia nepamiršti, aišku, kad varžovai kėlinį dešimtie taip, žaidė. Taip, mažumoje. Čia jau varžovų bėdos, ne Šiaulių. Gerai, ir dabar dar viena komanda, kuri mane maloniai stebina, ir kurią aš po pirmo turo buvau jau šiek tiek netgi ir nurašęs, paskubėjau be abejo, dabar jau tenka pripažinti, Hegelman. Žalgiris? Ja, Hegelman. Žalgiris mane maloniai stebina atkarpomis, o va Hegelman mane pradėjo maloniai stebinti maždaug nuo antrojo turo. Ir trečias, aišku, trečias turas, kai jie išlipa iš dviejų įvarčių duobės, žaisdami su... Beje, jie visur lipa iš duobės. Taip. Ne? Teisingai, čia sakė. Bet duobių skirma, kad... nebuvo rungtynių. Tik prisiminkime, su Transinvesto, aš irgi ką taip įdėmėsi, jie įmušė, jie pirmi praleido, paskui du įmušė ir du praleido. Taip. Su Žalgiriu jie pirmi praleido, tris įmušė ir nebepraleido, nu, su Šiauliais iš dviejų. Sugebėjo išlipti ir dar neaišku, nežinau. Ir su Kauno Žalgiriu vieną praleido du įmušę. Taip, tai vat, gal net su Šiauliais gal būtų ir sugebėjo ir perlošti rungtynį galutinai, jeigu ne po Pesku ta rudana pražanga. Nu, ten tokia, rudana kortelė. Bet, aišku, ten... vis tiek ten taip žiūrint Hegelmanų rungtynės, kai ten tiek daug labai progų, vis tiek komanda man palieka tokį įspūdį, kad jai kažkur, vis tiek kažkuriuose situacijose sekėsi ten, kai žaidė su Šiauliais. Šiauliai tada pirmavo, ten ir Dovidaitis nuostabios progos neišnaudojo, buvo dar labai gerų galimybių, o rungtynėse su Žalgiriu, tai aišku, taip kaip Žalgiris ten pasėdo paskutinį pusvalandį, tai čia atskira šnekta, bet ten turėjo Šarkauskas atsivežti antrą įvartį ir Verbickas įmušt vis tiek dar. O dėl to, antro, dėl to Šarkausko aš galvoju, nes pirmas įvartis, irgi atsimėt, pirmo kėlinykai bandė žaisti ir jo, ten kaip, vat kaip ten Antalis nepataikė, kaip žinai, nu gal kažkas dango yra. Na, aš nes... vis tiek manau, kad čia tiesiog mažai rungtynių ir per daug dar ten gal sėkmė kažkur į Hegelman pusę buvo nusišypsojusi, bet kad jie muša daug įvarčių, tai čia aišku yra, yra puiku. Paaiškinsiu. Bet to, kad ir rungtynėse su Žalgiriu, tai pirmam kelny Žalgiris galėjo turbūt palaidoti Hegelman. Bet anaip tol Hegelman nebuvo bedančiai, tai gal pirmam kelny jiem na, tai blokuodavo smūgį, tai gera. Ta ataka baigdavosi. Jie, aš jau neprisimenu, komandos žaidžiant Lietuvoje prieš Žalgirį, net ir su Duvos laikais tais dominavimo. Kad 21-8 būtų? Kad 21-8 smūgiai būtų. Taip, čia bet, žinai, aš tų 21 bent pusę tai sugėrė Žalgirio gynėjai. Taip, bet ten... vis tiek tai, yra, tai buvo ne tokį, kur smūgiai ten muši iš pusės aikštės, kad tu užsiskaitytum. Tai buvo ataka, tai buvo atakos, tai buvo erdės ir ten gynėjai, kol spėdavo, uždengdavo. Nu, matėme, kad antram kėlinį atėjo momentas, kai to nepadarė. Bet žiūrėkit, kas čia yra? Čia funkcinis pasirinkimas, čia nais galbūt, nu, čia... kodėl antram kėlinį, pavyzdžiui, Hegelman turi savo tokias irgi atkarpas, kai pradeda, irgi dominuoja, ir prieš Transinvestą irgi turėjo savo tokias. Sakyčiau, tai vėlgi, beveik mažai kada kalbam apie trenerius, bet iš esmės, dar užmiršau ir kalbėdamas apie Dainą, Dainava tai man visiškai trenerio komanda ir kaip ją vat, suvaldo kartais tokiais atrodo keliais įjimai. Mm. Ir tą turi ir Andrius Kerla tą savybę išnaudoti, nes dabar Hegelmanai taip maskuoja savo silpnybės, kurie jų tikrai turi ir tas praleistų įvarčių skaičius irgi truputį nu, aišku, tris prasileidė su nuo Transinvesto. Ir tai... yra jau į ką pabaksnot, taip. Ir turi tokią gan ribotą, tikrai nėra taip, kad ten pakeltų šeši žaidėjus nuo atsarginių solelio ir jie apversų, ne, su visa pagarba. Su Žalgiriu pakėlė tik tris, beje, kaip taip, Čibūrinas. Ir taip, tris. Tai sugeba išnaudoti tuos savo privalumus, o dar labai didelis privalumas yra vėl žaidėjo vidinė motivacija. Iš dalies nurašyta komanda, nes sumažėjo per pusę biudžetas, tas neišėjo, tas... Išėjo atakuojantis žaidėjai. Išėjo atakuojantis. Panašiai. Atėjo Vareika, matas, žinom, kokią nuotaiką. Galų gale yra tas pats Popesko, kuris gal ieškojo, neišėjo. Išėjo Dangubičius, atsirado vietos kitam. Ateina Kaderas, ar ne? Ir Leo Ribeiro, šiaip irgi toks, sakyčiau, Leo Ribeiro, taip, irgi, ir tokie atrodo dabar, na, dabar labai links, na, tai tiesiog žiūri ir malonu žiūrėti į atakuojantį žaidimą, į gynybą, tai...
Tai bet, dar yra. Žinai, tas pats, jeigu Armalas žaidžia krašte ir jis irgi stengiasi dalyvauti ir polime. Ne, ir irgi jungis, labai ir... ir toks, netgi sakyčiau, toks užkrečiamas dalykas. Ir, na, aišku, tai yra apskritai šio laikinio futbolo tendencijos ir Vilius Armalas, kur anksčiau turbūt įsivaizduodom, nu, neįsivaizduodom kitur, kad jis taip, tik vidurio centri. Gynėjo gali žaisti, o dabar žaidė. Ir tik standartus atsiranda prie vartų varžovų. Tie pirmi turai, nu, man skeptiškai tas dalykas atrodė, bet su Žalgiriu labai geras rungtynės užaidė. Kai reikia, pasijungdavo ir taip, galėjo ir įvartimų, žodžiu, atsidurdavo tuo metu, kai reikia. Tai ir irgi tas tokios rungtynės žaidėjai, duoda pasitikėjimo pirmiausia, jeigu ten padarė klaidų, bet po tokių rungtynių, tai kaip ant sparnų galėjo. Mhm. Šiaip jau. Su Žalgiriu aš kurį laiką iš viso bejojau, ar kiek mane įmuš, nes kai jie priartėdavo prie baudos aikštelės, ar netgi baudos aikštelėje, niekaip tas smūgis nesigaudavo, niekaip nepramuždavo. Taip, taip, taip. Ir net, net kai būdavo geros atakos taip, taip. Tokios, logiškos. Ir tu matai, kad panašu, kad tas Andriaus Kerlos galbūt irgi toks taktinis sprendimas du, nes Ribeiro ir Kadera žaisdavo praktiškai prieš Žalgirio du vidurio gynėjus. Ir Kendišas akivaizdžiai, nu, jis nespėjo, nu, jis ne tas žaidėjas, kuris... Jo, dėl greičio, taip. Ir dar vienas mano galva svarbus ten žaidėjas, irgi žaidėjas, kurį gali sakyti, jam vidinės motivacijos tikrai netrūksta, tai ir Tomas Šėdra. A, taip, taip. Jis tai, labai energingai, beje, daug norėjo, daug noro, daug energijos, taip. Ne visada jam viskas gaunasi. Taip, bet vis tiek, tai yra žaidėjas, kuriam, kuris galbūt nu, nori įrodyti, kad gal nusipelnė ten, vat, iš Panežio ten... sakykime, gal nu, ten jam nepavyko dėl traumos, nes pradėjo panežyjęs irgi. Su Hegel, taip, gerai, gavo traumą. Gerai, bet irgi žaidėjas, kuris turi ką įrodyti, turi dabar daug erdvės, daug laiko ir ta situacija naudojasi. Taip, Matas Vareika, Artiomas Šedras, Popesku. Čia vėl reikia grįžti per to, kad viskas priklauso nuo sveikatos. Jeigu, šitie, jeigu žaidėjai bus sveiki, tai Andrius Kerla, mat, panašu, kad gali su jais tikrai subūręs tvirtą kumštį. Ir dabar patriukšmavo gerai. Taip. Na, judam link Žalgirio ir aš vėl save pagavau rungtynėse žiūrėdamas tam tikrus epizodus, ypač ir pirmam kelinėje ir netgi antro pradžioje. Aš galvoju, Žalgiris tokia lietuviška Barcelona iš Titikakos laikų, žinai, Titikakos laikų, atsiprašau, Titikaka. Titikakos, jo, iš Titikakos laikų. Tiek Kiek tenais palauk? Golubickas, Verbickas, Matulevičius, Karašima, Hendišas labai, jie visi tokie judrus, jie gali tais trumpais perdėmais dalintis viduryje ir atrodo taip viskas plastiškai. Ir visai nebaudinga čia būrinu. Taip, ir atrodo, ir toks jausmas, kad tu žiūri ir matai, kad ir žaidėjai mėgaujasi savo savimi ir taip. Savo žaidimu ir viskas jiems gerai gaunasi ir sekasi, bet kas nutinka antrame kelinyje? Kaip nutiko irgi prieš tai rungtynėse su Sūduva, kur tokie atkarpa, kai atrodo staiga nebėra tų žaidėjų, jie išsijungia, jie iš juos kažkas išjungia į žaidimą. Jo, varžovų aktyvumas gal išjungia ir nespėja persirantyti, bet vėl su Sūduva jie grįžo po to ir gale... Bet ten ir keitimai sužaidė po to. Nu, tiek po keitimų Lyvių Antalis išėjo labai energingai įsijungia. Bet su Sūduva reikia pripažinti jau pabaigoje, jie buvo arčiau pergalės. Taip, geras, ne, tai su Hegel manais, aišku, iš vienos praleidus tokius tris įvarčius. Su Hegelmanas tai užmušė juos, Hegelmanai damušė jų, galima sakyti, pačiu ginklu, nes realiai po to kažkokios ten gal buvo pusprogė tokia, bet didelių galimybių skirtingai nei su Sūduva neturėjo Žalgiris. Bet šiaip man Žalgiris vienas gal iš tų komandų, iš kurių kurie labiausia nustebino ne apie taškus kalbant, o apie žaidimo stilių, būtent tą, ką minėjai. Ir kai dar jau kalbėjom apie tas rungtynės Gargžduose, kur na, tiek perdimų kulniukais, vietas prasidėjo jau ir ankstesnėse rungtynėse vieną kitą, bet tiek perdimų kulniukais tai nesumatęs. Neveltui, jau senokai matęs Lietuvos komandos, kai žaidžia, neveltui ir įdėjo po to, kaip sakiau, su braziliškais ritmais video ir dar priminė Vaidotą Senušką, na, tokia irgi kultinė asmenybė, tai mažiai ką Žalgirio operatorių būdau. Tais mūsų laikais ir mes kartais irgi įsirinktinė Žalgiriui filmuodavo rungtynes ir kai filmuoja ir jo emocijos būdavo tokios, jeigu gerai sužaidžia, kas nors ar gražus epizodas, Brazilai. ir tam įraše po to girdisi. Tos, tai toks labai taip šiltai, smagiai priimdavo žiūrovai. Ir dabar irgi tas rungtynės žiūrė su banga, irgi galėtum, Brazilai. O, bet
gal tos rungtynės su Hegelmanu truputį ir gerai pačiam Žalgiriui. Bet paradoksas, sakau, gerai, kad pralaimėjo. Ne, dėl vidin... kartais būna komanda per lengvai einasi, tai tada... Čia gal, sakykime, toks, kad gali gauti smūgį iš bet kur ir turėtų būti nebloga pamoka. Mm. Bet šiaip Žalgirio žaidimas man senokai būdo, gal Valdo Dambrausko laikais, kad sakytum, kad Žalgiris žaidžia gražiausią futbolą. Tai dabar po šios atkarpos jie su Hegelmanu tikrai žiūrovam tos rungtynės, kur daug įvarčių, kur daug atakų, tai patinka. Bet ne čia Būrino, čia stilius. Gražus futbolas. Nu, taip, jis prie žaidėjo tiesiog prisitaiko. Taip, čia vėl mes įpratę, kokius bet žaidėjai prisitaiko. Taip, kai turėdavo bizonus, kurie tik tai po kampinių sumuždavo įvažius. Nu, ten bizonus, būdavo toksai balansas, ne vien bizonai. Tas pats Golubickas, prisiminkime, jisai žaisdavo panašų futbolą ir Suduvoj. Matulevičius ir Verbickas tuo metu buvo Suduvoj. Taip, bet Matulevičius ir Verbickas gal net kitom spalvom ir prisiminu, skeptiškai žiūrėjo, kai kurie Žalgiris ir gali į Matulevičiaus atėjimą, tai aš jau ir parašiau, kaip dabar sakė. Dabar nebetaip žiūrėjau. Iš jų skaičios rūdinį. Bet, žiūrėk, tas trijų lietuvių tandemas, ta trijų lietuvių jungtis, grandis, čia yra, aišku, Žalgirio ir to gražau žaidimo pagrindas, bet tuo pačiu tai gali būti ir jų pasėdimo antrame kirinyje priežastis, nes kai tu Verbicką, Matulevičių ir Golubicką esi priverstas praktiškai nuolat laikyti aikštėje. Nu, jie negali maksimaliai taip vat, kūrybiškai žaisti. O Karašyma vienas visko paskui visus skirių neužlopo. Beje, gavo kritikos ir Žalgiris ir Karašyma. Bet Karašyma ten nebuvo paminėtas. Nebuvo, bet ten supras galima, apie ką Deividas Šemberas parašė. Ten didelių. Nu, aišku, aš tai gal, kai esi futbolininkas ir žiūri futbolą kitom akim gal kitaip gali atrodyti, bet kažkaip nu, nesitikėjau, kad po keturių rungtynių Deividas Šemberas nuspręs, kad ja. Nebus prieš ką žais. Na, tai iš man čia iš tikrųjų net iš blogos pusės nustebino šis dalykas. Išaiškinkit ir man ir žiūrovams. Nu, kad Žalgiris toks akivaizdus favoritas po ketverių rungtynių, tai man kažkaip net... Aš tai skaičiau, bet jis kaip tik tenai speikė Karašymą ir sakė, kad... Ne, tai jo, bet jis ten tipo, kad vis tiek... Mintis buvo, kad visi, su kuo reikia sutikti, visi favoritai merkė taškus ir nedemonstruoja to žaidimo. Taip. Bet, na, jo, aš truputį apie tą ezoteriką užuominos, konkrečiai apie Karašymą, vėl tu įvertinai net ne vienas rungtynės, o atkarpą rungtynių, kur tai buvo žiauriai nesėkminga. Ir, bet vėl, ten ne vien Karašyma kaltas, yra kitų dar niuansų, galų gale galbūt Žalgiris nudegė nuo tokio dalyko, kur kaip tik pragmatiškai gal nesužaidė, gal ten 1-0 turėdamas rezultatą ten galėtum pakamšyti, bandė... Nes... Nu, keitė Livijų į Petkovičių, kad tas palaikytų matyti dar intensyvumo priekyje. Taip, plus tie epizodai, kur prarasti kamuoliai vidurėje aikštės, tai ten irgi į polimą jungdavosi, praradimas ir atsidaro erdvės, kurios puikiai išnaudo. Kita vertus, vėl, aš kai skaitau, tų futbolininkų kartais ir galiu, futbolininkų gal rečiau ir na, ezoterika ten paminėta, būrimai galima suprast kažkokie ten dar įsijungi. Romanovo mačiau, mokykla gal Romanovo kažkas. Romanovo buvo paminėtas jau komentaruose. Arba sirgalių ant čia būrimai, nu, žiūrėkit. Imkit komandos vairą, užstokit už komandos vairo. Čia dabar bus jo įmušk, jeigu gali. Paspirk, ne, aš turiu esmė, kad nu, reikia šiek tiek pagarbos turėti ir žmonėm, kurie dirba darbą ir kurie įrodė. Tai čia vienareikšmiškai, čia... Jis iškovoja ne vieną titulą, iškovoja su skirtingom tai komandom. Jisai yra įrodė, apskritai, nu, pats geriausias Lietuvoje kažkada dirbęs treneris. Nu, gal, sakykime, tas gerumas vėl, čia vienam geras, vienas kitas, bet jeigu skaičiuojant pats sėkmingiausias, jo, tai tikrai tai esmė net rezultatai yra, čia dar kartą, vat, ten, žinai, laimė čempionų titulą su stipriausia lygos komanda, tą nu, Valdas Dambrauskas padarė, taip. Bet Vladimiras Šiburnas yra vienintelis treneris su
neskirstyta komanda čempionų lygoje praeis pirmą etapą, o kiti turėjo ten. Nu ir kiek ilgai šansų. Mes jam už tai duosim kreditus ir kiek ilgai jisai bus varojamas. Mes tai duosim, bet tie, aš tai ne, ta prasme, tie, tie komentatoriai, tai dabar tai rezultatas tikrai... Bet mes nekomentuojam briedų, mes nu, bet visi treneriai turi, tai, žinai, o tu, gyvena šią dieną, o ne praeities kažkokiais nuopelnais. Po trijų turų Žalgiris pirmavo, vienvaldės lyderis, vienas rungtynės pralaimėjo ir dabar jau ezoterika atsiranda. Nu, Lūkterim, sužaisiu galų gale su visom komandom po vieną kartą, po pirmo rato. Jo, bet tada dėl, gal... dėl ezoterikos aš neturiu ką pasakyti iš tiesų. Bet Nagli čia visada yra tas ten šlakas, ta tamsioji pusė. Bet kalbėkim, žiūrėk, nu vis tiek, du keitimai per rungtynes. Dabar su Hegelmanais trys keitimai. Komentatoriai man sako, kad Žalgiris turi 12 žaidėjų atsargoje, rezervė tenais ir treneris vis tiek atkakliai laikosi kažkokio savo plano. Kažkokios... Neužkliuvo, kad Dainava kiek atliko keitimų paskutinėse rungtynėse? Tris? Kiau, nu, Dainava, žinai, man tikrai nekliūna. Žalgirio kalibro komanda. Gerai, bet jie žaidė ir ne su varžovais, gal truputį kitokiais, bet žaidė trečias rungtynės per 8 dienas, žaidė turėdami mažiau jėgų, bet treneris kažkodėl neišnaudo visų 5, nors pirmavo 2 įvarčiai. Bet vėl, ne 3, o 4 atliko, aš tiesą sakant. Mažiausiai atliko Hegelmaną ir Žalgiris tose rungtynėse. Ką noriu tą mintim pasakyti, na, kad yra vis tiek savai mato tas rungtynes ir treneriai, gal ir tarp netgi tos pačios tos komandos trenerių štabo narių gali būti skirtingi požiūriai. Ir, bet tai nereiškia, kad mes negalime kvestionuoti ir kritikuoti. Aišku, čia mes potėlio ekspertai, mes viską galime. Sezono starte galbūt treneris mano, nu kas irgi taip logiška visai, kad gal tie žaidėjai nu, jokimis bus nepavargę. Verbickas pavyzdžiui, ar Golubickas, ar Matulevičius. Tai tu per 9 minutės praleidi 3 įvarčius. Kai mes matėme, nu kaip mes matėme, gal jis galvojo, gal jie suras jėgų perlaužti rungtynės, bet šį kartą nu, man asmeniškai buvo akivaizdu, kad nu, tam galimybių nebuvo. Nu iš to, kaip aš mačiau tas galų gale dar reikia turėti omeny irgi tie keitimai dar ir turi, dar tas legionierių limitas turi įtakos tam tikrom. Nu, tai trys lietuviai, o kai tu žinai, kad turi trys pagrindinius ir trys jaunus, tai, tai tavo manevro laisvė labai ribota. O kai per 9 minutės gauni 3 įvarčius, tai čia labai, nu, kartais gali net nespėti sureaguoti. Kelt žaidėją ar ten kitą žaidėją iš po lygių žiūri jau 1-2 ir 1-3. Na, po antro įvačio, tai buvo du keitimai, tada ir Leandro Fernandešas pakeitė Fofaną, kuris visiškai buvo nematomas tose rungtynėse. Nu, bet Fofana, jo, toks įdomus, kažkas ir sakė kažkuriam tinklalaidė, kažkurioje, kad žaidėjas myslė kartais labai matomas ir sužaidė tokias rungtynės, kaip prieš Galatasaray. Bet matai, problema pasita, kad jis tiesiog negauna stabiliai žaisti. Jeigu sužaistų kokias 5 rungtynės startę, gal pavyzdžiui po kažkurio ar prastesnio mačo. O dabar aš manau, gali būti taip, kad mes jau vėl nepamatysim startę. Bet Karolė, tai ir galbūt ir toks žaidėjų tipažas, nes tu labai panašiai kalbėjai apie Sarpongą, net po pernykščio sezono, kuris daugiausia tau jis atrodė atkarpų žaidės, nes jis gal ir toks buvo, nebuvo. Jis būdavo aikštė, bet kartais jo nu, jis leisdavo. Bet tai čia gal nelabai kažkaip ir toks ir pavyzdys gal nelabai tinkamas, nes Fofana tai jis būna traumuotas, tai jisai vėl nežaidžia, tai po to metamas į startą, dabar vėl buvo mestas į startą ir man atrodo, kad jisai, jeigu gautų daugiau žaist rungtynių, manau, kad jisai ir būtų stabilesnis. O žiūrėkit, pernai metais buvo skundų, kad teisėjai, sąmokslo teisėjo prie Žalgirį, nieko negirdėjom. Šiemet epizodą. Šiemet turime į varo sąmokslas gali būti už Žalgirį. Jo, dabar jo. Jo, tai grįžtant prie to, tiesiog dar pasižiūrėjau, žinai, atsarginių solelį, nes metė tada Jansoną, nes reikėjo pakeisti, jeigu keiti Golubicką, tai į lietuvių, ką dar galėjo mes iš lietuvių, tai Matižonokas, Mikulėnas ir Šetkus. Va, prašau, tai čia tas pasirinkimas. Toks. Nu, Matižonokas galėtų būti kaip wild card, laukinė korta, leisiu savo pasakyti. Žinai. Jis šiaip su tokia energija eidavo kontrolinėse, kad norėtųsi jį pamatyti, jį bent jau pabandyti jį, žinai, jis gali tenais draskyti. Beje, gal... Vaidas Sabaliauskas pasakė, kad jis vidurio gynėjų. Taip, taip, man irgi sakė Žalgirio akademijos treneriai, kad sako, va, čia Burinas atrado, išvilgėme polėjo potencialą, nes jam reikėjo žmogaus, kuris daug ir stipriai bėgtų ten paskui gynėjų spaustų. Aha. Tai va, bet, nu taip, liko ant suolo, taip pat aš galvoju, žinai, tas Amiras Hodžičius, jisai garžuose išėjo į aikštę. Pelnė įvartį.
Nemanija Michailovičius iš vis nemačiau, ar jis žaidė šiais metais. Su banga penk, buvo. Nu, kelias minutės gavo. Tai, bet šiaip tai toks kol kas, jeigu žaidėjau, tai asmeniškai, tai man nusivylimas tos 11 numeris. Petkovičius. Nu, jo, vien dėl aišku tos progos su Dainava. Nu, nu progos, bet ir su mat... Nu, ir nors su Žalgiriu jis prastai atrodė. Ar mes Tumikulieną tenais, kuris irgi bėga, taip pat stumdosi. Jo, su Hegelmanai. Taip, tai čia, aišku, gal jis... Dar turi potencialo ateityje šauti. Nu, žiūrėsim, dvi savaitės dabar, ne, turi, nebus, tu, nebus trijų lietuvių, bet vis tiek legionieriai lieka, tai su legionieriais dirb, aš galvoju, Traorė, jis iš vis... Nu, nežaidė. Nežaidė dar nekarto, tai Mazuras traumuotas dabar. Ir dėl vartininko irgi klausimas. Beje, va, Sabaliauskas labai įdomiai pasakė, kad Gertmanas mus, galbūt ir ne tik mus, nu visus, pripratino prie to aukšto lygio, kad mes tiesiog automatiškai esame iškėlę kartelę. Ir dabar, kai vartose stovi galbūt šiek tiek, nu, ne taip užtikrintai ir patikimai žaidžiantis futbolininkas, mums atrodo, kad čia prastas vartininkas. Bet, nu, bet man vis tiek ten, gal, ką jis ten praleido prieš Hegelman, tai jeigu ten dar prie trečio įvarčio rikošetas buvo, tai ten nu, netraukimi smūgiai. Nu, nu, dėl Ribeiro tos smūgiai buvo, Ribeiro, žinai, iš kairės, žinau, aišku. Toks... Gerai, ten, nu, nu vėl, žinai, vartininkai, kaip sakau, vartininkai visuomet sakys, kad... Turbūt daugumą galėjo. Nu, tai, nu, tai gal ir galėjo. Nesąmonė prieš fiziką, nu, ten... nepažaisi. Nu, tai aš manau, kad jeigu ten dar ir rikošetas buvo, tai aš ne, manau... Ne, tai dėl Antanavičiaus, tai aš neturiu ten klausimą. Ten yra nes... antras, ten, nu, taip... Vareikai, jums skaitome, fantastiškai, puikiai pataikė. Aš žinai... čia su Sūduva, tai gal nebent jis gal galėjo tuos žaidėjus gal sustatyti. Sudėlioti irgi. Turiu galvoji ir irgi iškomunikuoti, bet gal tik nežinau, aš tai dar apie nuomonės nesusidaręs. Gerai, apie Varą susidarėt nuomonę. Varas ir Žalgiris, Matulevičiaus įvartis. Varas mums neparodė jokios linijos nubrėžtos. Jo, dėl to Matulevičiaus gal šiek tiek jau užsiminiau, bet praskleisiu dar galbūt uždangą, gal tas nuskambės, gal ne, bet ten buvo jau ir pirminis teisėjo reakcija, teisėjo asistento reakcija, kad įvartis buvo. Tik tai gal ten metodiškai ne visai ten teisingai subėgiojo jisai. Na, kartais ir teisėjams susimaišo. A, sportuoti dabar? Na, designalizuoti, sportuoti, o laukia epizodų pakartojimo. Tai aš manau, kad vėlgi, tu, tas varas nėra kaip mes įpratę varas, dažnai asociuojasi įspūdis su Anglijos Premier League ar ten čempionatais pasaulio, kur mes matome vaizdus, kur matėme vaizdą tarp Japonijos ir Ispanijos, kur atrodo iš kameros ten kamuolys išėjęs, o kitą rodo liniją, kad dar nėra tarpo ir užskaitė po to įvartį. Tai tokių tiek daug kamerų tikrai neturi Lietuva ir tas įvartis, aš manau, kad daugumoj buvo kodėl užskaitytas, irgi nebuvo kameros, kuris rodo tiesiai, dėl teisėjo. Žmogiškas jis tam. Tai ten juk šita, ten juk tą, ten bent jau per tą reportažą praėjusiais metais, kaip rodė, tai juk tos ten šoninės kameros tą visą sukalibruoja, tą visą aikštę ir jeigu tu ten bražai tas linijas, tai tu nu, neobjektyvaus varianto nepasieks, aš taip supratau, kad jeigu tu subraižai, tai... Ne, tai subraižymas čia dėl nuošalių tų dalykų, taip, bet kam... Nu, kai Antalis kaip pasižymėjo. Taip. Taip, tai čia kita biškiai situacija, čia varinė situacija, ta, kur Matulevičiaus kitose rungtynėse, tai čia ir situacija nevarinė. Varas galėtų tokio atveju padėti, jeigu būtų kamera, kuri fiksuotų nu, liniją vartų. Tiek. Šarūną Tamuliną, mes vis dar laukiam kvietimo į vartą. Tai aš mes čia nusišnekam, bet daug. Kalbėdamas apie tą Antalių įvartinti, man atrodo, ten neobjektyvaus varianto nu, negali būti, kai tu subraižai linijas, kai tu prieš rungtynės sukalibruoji visą aikštę. Aš žinai, kas dar man truputį toj, aš irgi, kai žiūriu, kartais na, yra toks pojūtis, na, žiūrint, dar be varo. Ir man atrodo, kad labiau įvartis, nes lyg tai išnėrė taip perdimu. Bet čia vėl subraižė, dėl ten buvo linija raudona Antalio ir mėlyna berods gynėjo. Ukstas virkščiai. Jo, jo. Tai man aišku, dėl kurio kodėl raudona taip nubrėžta ten Antalio vieta, kur dar įvartis gali. Nu, tai skaičiuojo. Skaičiuojo ranką, nes jis skaičiuojo. Dalis, kur gali. Tai. O kur gynėjo ta linija, nuo kur skaičiuojama, man nelabai aišku, atvirai sakant. Tai. Toliausios vietos, kur... Tai, ir dar, vartų. Žinai, ir kamera rodo iš čia, ir tas gynėjas yra užstotas. Ir ta jo linija, nuo kur tai
tas man asmeniškai neaišku. Gal kitiem dar kiti dalykai neaišku. Tai, bet čia aš nu, labiau, kad teisingas turbūt sprendimas. Man, aš susidariau nuomonę. Bet yra, kas ten jau mačiau socialinius tinklus, kad bet pavogė jį. Šiuo atveju, žinai, aš irgi, jeigu taip intuityviai, tiesiog to žiūrėdamas momentą ar nestabdydamas, aš irgi buvau linkęs užskaityti įvarčių, nes ir perdėjimas buvo nu, tiesiog iki centimetrų. Ir jeigu Antalis būtų bent akimirką vėliau išlindęs, jis greičiausiai nebūtų to kamuolio taip pasiekęs. Po to aš irgi pabandžiau pastabdyti kadrus, ten aišku, aš nevaras, žinai, negaliu taip sustabdyti, bet iš tos transliacijos. Man atrodė, kad čia ant centimetrų, bet gražu. Ir šiaip, žmogiškasis faktorius pareigotų tokį įvartį įskaityti. Aš esu prieš tokius milimetrinius, maždaug ten kažkas antakis tavo buvo toliau, o tu antakiu gali įmušti įvartį, tai reiškia milimetrų, o įmušė į koją, tai reiškia vis tiek nuošalį. Užskaitom įvartį, labiau, kad Hegelmanai galiausiai ant balto žirgo išjojo. Apibendrinant A lygos segmentą, gerbėmėjai, noriu jūs pagirti, kad mes po keturių turų visi turim taškus. Net ir Karolis, net ir aš pagaliau trečiam turė labai arti buvau to, kad susirinkčiau spėlionėje vos ne maksimaliai įmanoma taškų skaičių. Aš irgi šiaip tenai paskaičiavau. Tai žaidėjai su ugnimą, ne? Kad ne, aš buvau arti to, kad turėčiau keturis taškus, bet ten įkauniekas galėjo ir tenai plūkas netyčia taip gal atmušt kabulį toliau. Nu, aš šiaip mes pažiūrėjau, gerai sekasi mums visai. Nu, neblogai, mes visi kol kas. Aurimas Budraitis, mūsų lyderis, trys taškai iš, kiek čia mes jau tų spėlionių? 20 galėjau. Iš 20 spėlionių, trys taškus. Tris teisingus rezultatus atspėjome. Naglis Miknevičius 2, Karolis Tetekas 2 ir aš 2. Oi. Nes Manfredas Lukenčiukas man atėmė pavogė tašką. Įskaitydamas, skirdamas baudinį į Panevėžio vartus. 0-0 buvau parašęs. Taip pat buvau parašęs 1-3, kad Žalgiris 3-1 įveiks bangą. Ne, 4-1. Tai ar man to reikia, ar mums to reikia? Tikrai ne. Hodžičių išleido į aikštę. Visai be reikalo. Tai ir dabar, žiūrėkit, dabar mes turime dar ant greitųjų. Laikas mūsų visiškai ištirpo šitam nuostabiam pašnekėsyje. Išrinkim ketvirtojo turo 3 naudingiausius. Kokiu turit pasiūlymą. Aš siūlau iš karto Dainavos varikliuką Baftalovskį. Nes ir įvartis, ir asistas, ir tikrai pirmam kelnį buvo labai pastebimas, antram galiu nebe toks. Leo Ribeiro. Ok, Leo. Taip, teisingai. Ir prisiminkime, kas dar mus gal vertas. Džiugo gynybos kažką ten susitelkė. Vėl Mario susitelkė. Ne, bet Rapalavičiaus jau irgi būtų, bet čia tik tai, žinai, nu gerai, džiugo gynybos, bet nėra to vieno kažkokio žaidėjo, kurį galėtum išskirti džiugo gynyboje. Španėžio nelabai. Taigi Maksimą Andrejevą gal, kad, nu, tai... Nu, jau tikrai nepradėsim skirti žaidėjo, kuris įžengė 5 minutėm į aikštę. Bet gal čia jo vienintelis sezono, žinai, pergalingas, pergališ lėšės. Aš tokiais dalykais netikiu. No. Aš jau labiau būčiau linkęs kažką tada iš Šiaulių, žinai, išskirti, kuris nebūtinai toks akivaizdus, bet gal kažkas... Gal iš Bangos tada kažkurį... Nu, štai, o Matas Vareika... Gali būti ir iš Hegelmano 2. Matas Vareika stengiasi, kapojosi, įmušė į vartį. Džiaugiasi. Džiaugiasi. Bet džiaugiasi, anot Ingvaro Butauto, taip kaip ir turi džiaugti žmogus įmušęs. Ingvaras nelabai. Ne, nesureikšmino to dalyko. Taip, nesureikšmino. Ne, tai žiūrim toliau. Nu, negi taip sunku. Tik va, ta trečia taip. Dabar ant greitųjų, ant karštųjų. Jeigu turime iš Dainavos, turime iš Hegelmanų. Kas dar nustebino? Džiugo? Tai tada Džiugo, tai sakyčiau, Marius Paukštė lieka, bet kad tenais irgi to darbo Marius Paukštė neturėjo per daug, nes ten visa komandos gynyba, kaip sakė Andrius Lipskis, nuopolėjo iki vartininko, visi atidirbo, visi... Tai gerai, tai kas... Negarime su Džiugu išrinkti. Ankudinu. Yra Puškarovas. Jis ir anksčiau žaisdavo geras rungtynės pakankamai. Nu va. Ne, nu džiugui reikia. Gerai. Džiugui reikia. Žaidė. Duodam, būsim originalus Puškarovas. Viskas. Trejulė tokia. Pasakyk, kad gudrų šiandien nebus, nes 205 minučių citatų dalį aš jau jums išvardėjau. Patys gali tik tas pasidaryti mintis. O protokolą kažkokį? Čia dar iš vakarykščio. Čia kur Žydrūnas Gruzinskas vyr trenerių įrašytas. Paskatysiu reklamą, tada futbolo trupiniai, tada 70 klausimų ir pabaigai dar Rimantas Žvingilas. O, pa, pa. O laiko mes turime nu, 20-35 minutės. Reklama bus skirta Vadimui Tiščenkai ir Vaida Electrical. Na, štaip.
Wad Electrical – tai mūsų tautiečio Vadimo Tiščenkos įmonė, sėkmingai vystanti savo verslą Jungtinėje karalystėje ir, kaip pasakytų Aurimas Budraitis, labai sėkmingai vystanti savo verslą Jungtinėje karalystėje. Su Wad Electrical jūs būsite ramus dėl savo namų, nes nuo paprastų mažų darbų, kaip lemputės pakeitimas, iki pilno namų elektrosistemos įvedimo, visa tai yra Wad Electrical. Na, o mums svarbiausia, kad Wad Electrical yra futbolui nebejinga kompanija. Ar Vadimas pakomentavo, ką nors iš pirmos lygos? Nepastebėjau šiame turė, bet pastebėjau jo pavardę dar kitam kontekste, labai tokiam įdomiam ir man gal net nežinojau šito dalyko, bet Eurofutbol LT 20 metų jubiliejų šventę portalas. Ir man atsiuntė vienas garbus žmogus, gerai žinomas futbolo visuomenėje, bet nesakysiu kad būtų vardo ir pavardės, bet jis atsiuntė pirmąjį tokio, kaip galima sakyti, administracinę sudėtį ten vadovas projekto, korespondentai, tai Vadimas Tiščenka buvo tom sąraše kaip korespondentas Klaipėdoje. Tai sveikinam, Vadimą, ir teisėjas, arbitras, ir korespondentas, ir žurnalistas, ir komentatorius. Taip. O puiku. Žiūrėkite, trupinių truputėlį serijos, gal apie pirmą lygą, ar turim kažką tokio pasakyti trumpai? Žiūrėk, aš kaip truptelsiu truputį. Prašau. Gal net... Ar tu patrupink tiesiog, ką nuo savęs gal turi kažką jo, patrupinti? Jo, nuo savęs, gerai. Turbūt asmeniškai, bet gal ne tik nuo savęs, pirmiausia. Jau užsiminiau Karolį, tai reikia būti savikritiškai ir patiems. Tai komentatoriai, kaip ir visi futbolo rungtynių dalyviai daro klaidų, tai mes irgi kartais ir nusišnekam ir sumaišom pavardės ir net komandas. Tai man pačiam nutiko. Tai aišku, žiūriu į tą truputį šiek tiek su humoru, jie nesikartoja labai dažnai, bet būna, kad pasakai ne tą pavadinimą ir komandų pavadinimą, kur net nežaidžia tuo metu. Bet čia toks, kaip vyksta multitaskinimas, galvoje susipina mintis, o kartais ir liežuvis ir pasako, arba žaidėjo vardą pavardę, kuris net netam klube. Tai čia būna ir mano, ir kolegų darbė, o šiaip man vienas nepatikęs ir irgi turi būti ir savikritiškas, gal ne tiek savikritiškas, bet kalbant apie požiūrį, nu negali būti tokių mano nuomonė interviu, kaip įvyko Telšiuose po rungtynių Telšiai su Sūduva. Tai buvo neprofesionalu, aišku, interviu ėmė neprofesionalas ir tegul būna tai pamoka. Čia, aš sakyčiau, čia yra ir lygos įvaizdžio reikalas, galų gale ir šioks toks pagarbo ženklas būtų ir komandom, kad neatsitiktinis žmogus klausinėtų trenerius, o ten rungtynių komentatorius, kuriuos jie žino, pažįsta, o ne pirmą kartą matytas žmogus, kuriam dar gal iš streso nepavyko ir normaliai ir perskaitytų klausimų. Tai šitoj vietoj labai palinkėčiau, kad tokių situacijų nebūtų. Dabar kitas toks, nežinau, Karolį, turi komentarą. Ne, aš su tuo visiškai sutinku. Tik aš, ten kartais būna situacijų buitinių, kodėl... Sakau, kad perskaityt klausimą gali ir ne tik. Jo, bet ką ir Evaldas tą pasakė, kad irgi, kad yra dar niuansas, kad visai kitaip tu klausimą gali užduoti ir pakreipti, buvęs dalyvavęs tose rungtynėse, nei tas žmogus, kuris ten kažką atliko kažkokias kitas funkcijas, jeigu ten pastatytum komentatorių už... Jo, bet aš vis tiek esu tokios irgi nuomonės, kad nebūtina komentatoriui visada važiuoti. Šiaip būtų gerai, bet kartais Lietuvos realybės yra tokios, kad kartais tu tiesiog fiziškai to negali padaryti. Arba žiūrėkit, arba tiesiog, jeigu komentatorius nedalyvauja tame interviu, tai klausimas tik tai vienas. Treneriai, kokios jūsų mintys apie rungtynes? Treneris pasako savo mintis ir tu jeigu tu neturi ką paklausti. Iškarpyti tai... klausimus, jeigu matai, kad tie klausimai tokie. Čia tai yra toks papildomas toks darbė. Taip pat yra tokių techninių dalykų, kur buvo nutrūkus ir transliacija, bet čia su tais dirbama irgi daro visi klaidų. Tai čia yra labai aiškus argumentas, tai jeigu nebūtų tų išimčių leista žaisti tose dirbtinės aikštėse, būtų tiesioginis interneto kabelis, tu prisijungtum ir tas nebūtų įmanoma, kai transliacija vykdoma kartais per mobilų internetą filmuotojų, aišku, tada visko gali būti.
Jo, bet apskritai, aš jau ir klausiau ir pas tėtį, ir pas kitus, šiaip mažiau strigimų, jeigu lyginant su praeitais sezonais. Tai čia gal toks ir pliusas. Dar labai taip trupiniuose irgi prasibėgsiu tas praktika, kur tu sakei, kad tiesiog treneriai ateina po rungtynių ir papasakoja, kaip vyko, tai yra taikoma futsal pirmenybėse, nes dažniausiai komentuoja man ne iš vietos, o iš studijos, o jau po to treneriai, bet jie jau žino nuo sezono pradžios, kad taip dažnai būna ir jie tiesiog jau tam būna pasiruošę ateina, pasako kelias žodžius apie rungtynės ir viskas. Ten net ir klausimų turbūt ir nėra kaip tokių. Taip futzalą palietėm, tai buvo, jau įvyko pirmosios rungtynės kovose dėl medalių, dėl trečios vietos Bruklinas išvyko, laimėjo prieš Naują Akmenę ir dabar antros rungtynės Vilkaviškėje antradienį iki dviejų pergalių seriją. Ir... Duodame bronzą Bruklinui. Arti bronzos, bet kartais tas paskutinis žingsnis būna sunkiausias. Taigi antradienį Vilkaviškį Bruklinas Naują Akmenį ir antradienį antros serijos dėl... Šiandien. Antradienis. Antros serijos dėl aukso rungtynės Kauno Sporto Halėje, Kauno Žalgiris, Jonavos Vikingai. Ten irgi Kauno Žalgiris laimėjo pirmas rungtynės 4-0 Jonavoje, o Bruklinas 3-0, na, kažkuo panašios. Bet dėl pirmos vietos iki trijų pergalių tai dar bus tikrai vienos rungtynės. Bet kol kas dėl pirmos vietos, aišku, favoritas yra aiškesnis, Kauno Žalgiris šiemet neturėtų jos paleisti. Dėl trečios dar aš nedrįšiau kabinti, bet taip pagal tikimybę. Nu, jeigu Sibet duotų 99,97, tai nesutiktum su tuo. Ne. 51,97 tinka. Jo, ar 60-40. Bet tu jauti Bruklinui simpatiją, nes vis tiek tavo krašto. Taip, neslėpsiu, jaučiu, bet gal mažai jų rungtynių komentuoja, tai vis tiek iš mūsų krašto ten daug žaidėjų. Apie pirmą lygą, tai dvi komandos yra nepraradę taškų, Riteriai, Bivonas, Jonava, apie ten, kuri reprezentatinė, kuri pagrindinė Jonavos komanda, aš tikiuosi. Sirgalio jis paskuriuos. Jo, jau vienas Sirgalius man pasakė, su kokiu plakatu jis eis į vienos komandos rungtynės, bet palaukim tų rungtynių Jonavoje. O čia intriga, prašau, iš karto pirmos lygos. O šiaip dabar truputį toks... Kartokas trupinys, bet nutiko toks dalykas, kalbant apie jaunimo futbolą, kad Lietuvos jaunimo U18 grupės komanda viena netes dalyvavimo pirmenybėse, elitinės jaunimo lygos, ir tai yra FK Garliava, ir apie tą situaciją vis tik tai reiktų turbūt pakalbėti ir, na, gavosi taip, kad vaikų jaunimo futbolo asociacija, dabar galiu tiksliai pavadinimo. Lietuvos ir vaikų ir jaunimo ugdymo futbolo asociacija. Įtraukė į nuostatus, čia tas įvyko vasarą, kiek suprantu, vieną punktą, kuriame įtraukta taisyklė, kad visų rungtynių metu turi dalyvauti ne mažiau kaip 8 Lietuvos piliečiai. O čia apie jaunimo futbolą. Ir tas punktas mano galva atsirado neatsitiktinai, kadangi jis yra skirtas ir buvo skirtas tai vienai komandai. Kadangi, jeigu taip imant situaciją Lietuvos vaikų futbole, tai žinome, kad kai prasidėjo karas Ukrainoje, nemažai ukrainiečių čia atvyko, yra ir kitų šalių piliečių Lietuvoje. Ir, bet taip žiūrint į bendrą kontekstą, tai po vieną, du ukrainiečius gali sutikti ar pamatyti protokoluose beveik visose komandose, ten neišskiriant geografiją. O Garliavoje gavosi kitaip, ten visa grupė vaikinų, kokius 7 arba 8, su savo tuo, su treneriu, jis dabar turi ir globėjo teisės, kadangi dauguma nepilnamečiai, iš Ukrainos miesto Černigovo, kuris yra, kas geografija pasidomės, tai pamatys, kad yra virš Kievo, netoli Baltarusijos, iš kitos pusės Rusija. Tai ten karo pradžioje vyko veiksmai.
Ir jie pasinaudodami ryšiais, kadangi čia turėjo pažįstamų iš trenerių tarpo Lietuvoj, atsidūrė Lietuvoj. Kaip aš supratau, planas buvo truputį kitą miestą atsidurti, bet taip nutiko, kad atsidūrė Garliavoj ir jie dabar dar ten gyvena. Ir tie vaikinukai pradėjo žaisti už FK Garliavą. Ir dar aišku, ten prieš istoriją, kad ir žinot, kaip būna visą situaciją, kad dalis eina į kitas mokyklas, dalis išeina, tai tos Garliavos, kaip supratau, dalis vaikų išėjo į kitą komandą. Na ir gavosi, kad apsijungė likę su tais ukrainiečiais ir jie pradėjo dalyvauti pirmenybėse ir pradėjo žaisti. Ir jau pradėjo žaisti praeitam sezone. Buvo visai neblogų rungtynių. Rūdienį turi minėti. Jo, čia, ne praėjus į rūdienį, dar anksčiau. Dar anksčiau. Ir jau jie į elitinę lygą papuolė. Mhm. Nu ir tada buvo priimtas tas nutarimas. Ir aš galvoju, kad buvo tas nutarimas vien dėl tos komandos, kadangi kai kas turbūt pamatė konkurentus, nežinau, kovoja dėl aukštesnių vietų. Tai ta komanda žaidė, aišku, pažeidė tas taisyklės, nes būdavo rungtynių, kur 5 ukrainiečiai rungtyniaudavo, gal 6 daugiausia. Na ir jie užskaitė visus pralaimėjimus ir techninius, ir po to klubo vadovybė nusprendė atsisakyti dalyvavimo rungtynėse. Tai čia antrą ratą jie, prieš antrą ratą jie pasitraukė. Taip, prieš taip. Jie buvo šeštoj berods, ar šeštoj, ar septintoj vietoj pagal taškus surinktus, tai yra konkuravo dėl vietų šešetukė, nebuvo jie, kad ten pretendentai. Tai, kodėl jie pasitraukė čia kaip Reo, išvelgė kažkokius sąmokslus ar... Ne, nu tai gal... motyvacija, aišku, kai turėjai ten tiek taškų, gavosi 2 taškai ir papuolė jau į antrą dalį. Šiaip vėl. Čia... O kur tie tada lietuviai tada žais? Niekur nežais. Tai va, tas tie likę lietuviai. Tai čia ir yra bėda. Aišku, aš žinodamas tą situaciją, aš sakau, galbūt, nu, vėl, ne aš esu klubo vadovas ir klubo vadovų sprendimas pasitraukti. Žinau, kad ten turbūt dar taip bus kreipiamas į atitinkamas instancijas aiškinti situacijos, nes būtent, kad nu, gal vertėjo ir žaisti, kad ir su tais 2 taškais ir žaisti tose tam apatiniam šešiutukai. Kita vertus, dabar man įdomus tas požiūris ir iš tų Lietuvos komandų, aš taip suprantu, kad valdyba priėmė tą punktą, kuo jis pagristas, kuo jis paremtas, kokie argumentai. Profesionaliam futbole taip yra limitai ir argumentas duot laiko Lietuvos žaidėjom. Bet profesionaliam futbole tas taisyklė yra atsižvelgiant į komandų visų situaciją ir interesus, nes nu, visos turi tiek legionierių ir tas gali iškilti. Šiek tiek pasidomėjau, kaip vyksta kaiminėse šalyse, nu, mano žiniomis, tokio pribomų nėra, išskyrus, jeigu yra kai kuriuose šalyse jaunimo lygos, kur žaidžia jau klubų B komandos, kaip dublerių pirmenybės, ir ten žaidėjai turi profesionalius kontraktus. Aš šiek tiek pasidomiau, vienas iš argumentų galinčių būti, kad šitos elitinės U18 lygos, elitinės lygos pirmenybės yra prilyginamos aukšto meistriškumo varžybom, čia jau iš pusės, be to laimėtojas gali, turi įgauna teisę atstovauti Lietuvai Europos jaunimo čempionų lygoje. Ir būktai čia, tas faktas verčia varžybas kažkokiam kitokiam, nei kitos jaunimo vaikų ir jaunimo varžybos. Tai aš su tuo argumentu rašiau ten silpnų vietų, bet iš esmės jaunimo futbolo, nu, mano nuomonė, jaunimo futbolo tikslas yra ugdyti žaidėjus ir jeigu yra didesnė konkurencinė aplinka, tai yra tiem žaidėjam geriau turėti rungtynę su kažkokia panašaus pajėgumo komanda su stipriais varžovais, nei kad laimėti prieš kažką ten 5 ar daugiau 0. Tai aš išvelgiu čia tokį truputį, nu, nežinau, kaip jį pavadinti, bet norą gal pasidabinti, užimti aukštesnę vietą,
O kitas aspektas yra moralinis aspektas. Tie vaikai nėra kažkur atvažiavę iš kažkokių šalių ekonominiai ten migrantai, kurie ten, nu, žinom, kad Europoje daug tokių atvejų būna, ieškodami geresnių gyvenimų, paprasčiausia, dabar gal ten padėti šiek tiek ramesnė, nors ten raketos ir dronai skraido pro Černihovą, tikrai, nes pakeliui Kievas, ir tie vaikai atvažiavo čia, kad galėtų žaisti futbolą ir tokia, mes daug sakom, morališkai palaikom Ukrainą, taip, jau 2 metai yra tas vadinamosios karo nuovargis, bet čia šituo atveju tai taip negražiai, jau, mano nuomonė pačiulpta. Ten labai, ten, ne, nes, nu, kaip čia pasakyti, nesu tam su kurį, aišku, teko kalbėti dar rudenį su federacijos atstovais, bet aš manau, kad tai tikrai yra iš vienos pusės apgailėtina, nes tos pirmenybės jūs iš esmės nei kažkokios komercinės naudos suteikia ir tos užimtos pozicijos iš esmės yra nu, bevertės. Tik tai gal ten pasigird, gali gal toj ataskaitoj. Ne, kad bevertės gal ne, bet čia vėl... Nu, iš esmės jos nu, neturi jokios va, tokios įtakos, nes ir tie futbolininkai, būkim teisingi jaunuoliai, iš jų ten profesionalais gal net... Nedaug. Netaps tenai didžioji dalis ir kaip tik galvoju, kad... Gal čia net nenoras pripažinti ant kiek atvažiavę iš Černygyvo, turbūt iš Desnos akademijos. Nu, jo, nu apskritai, jo. Iš to miesto, ant kiek keli ukrainiečiai gali taip viską pakeisti turnyro lentelės turbūt atžvilgiu. Nu, tai aš čia manau, kad kaip tik čia yra gėda nepripažinti toms komandoms, kad keli atvažiavę žaidėjai taip gali padaryti kažkokią įtaką. Nugi čia ne kažkokie mesiai, kad... Ne, taip, ir tos įtaka ir, buvo... Ir viską nu, keistų. Nebuvo į tą komandą pirmoji vietą. Tai va, tai aš tą ir noriu pasakyti, kad jeigu ten nieko ketvirti, penkti, šešti, nu bet čia precedentas tada gal gali ir kiti pradėti, nu, tai vagonais ukrainiečiais. Jeigu būtų precedentas, tai kitas dalykas, jo, jeigu būtų precedentas, tu galėtum jau galvot apie tai. Kitas dalykas, jeigu tau... Žiūrėk, gali, nu čia sprendimų, aš tai matau kelis, gali padaryti išimtį žmonėm, kurie turi karo pabėgėlių statusą. Tai jau čia konkrečiai pas mus dabar taip. Ukrainiečiai. Tiem gali padaryti išimtį, netraukti tą. Gali dar kitai padaryti, jeigu tau ten svarbi, ten ta Europos, nu, ten nugalėtų, tu gali nu, kažkaip sugalvoti formuluotę, kad būtent dėl tos, tai jau kovoja tik komandos, kurios tą kurios išlaiko tą sąlygą, sakykime, tu, jeigu jau nenori tos sąlygos atsisakyti. O čia tas gynimas interesų, ką ir sakė Karolis, iš tų vaikų, nu, prie geriausių norų treneris sako, aukšto meistriškumo. Aukšto meistriškumo. Koks čia aukštas meistriškumas? Lygo žais keli žaidėjai. Formaliai yra tos varžybos aukštas. Jo, bet, nu, čia toks... Net per pandemiją jos gavo specialų statusą kaip aukšto meistriškumo. Taip, kad galėtų vykti apskritai. Tai vėlgi, čia toks man nu, silpni argumentai. Tai kitas čia, dalykas, aišku. Dar viena tokia detalė, smulkmena, bet čia irgi yra toks, jau matai, bręsta konfliktas, yra organizacija. Tai aš manau, kad ten Garliavos atstovai dalyvavo tam svarstymė ir savo poziciją, beje, ir išsakė, ir jau ne pirmą kartą. Ir su žurnalistų ten pagalba, mačiau, ir Sveiksvalio rašė apie tą, Sveiksvalio, ne, jo, apie tą situaciją. Tada gal aš mažiau truputį informacijos turėjau, dar polemiką šiokią tokią stovau. Bet... kalbu apie tą vaikų jaunimo ugdymo asociaciją. Tu bent padaryk tokį žingsnį, nuvažiuok arba pasikviesk tą patį ukrainietį trenerį, nuvažiuok, pažiūrėk, kur tie vaikai gyvena. Tas pats apie LFF prezidentą, matom, kad važinėja po rajonus, buvo toj pačioj Garliavoj. Ar sunku rasti ten 10-15 minučių, netgi jeigu tavo sprendimas bus nepalankus tai pusiai, bet tu jau būsi tiesiai šviesiai tiesiogiai išgirdęs argumentus. To, kaip supratau, nebuvo padaryta, nu ką padarysi, esam tokio visuomenėje, gal kai kas pavargė būna nuo karo, kai kas gal vis prisimena tuos laikus, kokie čia fainė būdavo Granatkino turnyrai ten Maskvoje ar Peterburgė. Aišku, bet sakau, ten jei pas Garliavą vis tiek yra tas kvorumas lietuvių, ten 17, nu tarkim 18, ne. Tu žaidėjai, tai čia aišku yra tas iš esmės jo, situacija kaip
Reo toks vat sąmokslas. Na, matyt, nėra, nes yra 9, suskaičiavo 9 paraiškojų užsieniečiai ir panašiai tiek. Ten dar vienas yra Tadžikijos, o pilietis, taip. Jaunesnius lietuvius imti kaip daro kitos komandos. Tai jie žaidžia kitose divizionuose. Nu, bet, tai, žinai, tai, tu gali ieškoti, bet čia gal yra demaršas, kad atkreiptų dėmesį. Jo, čia biškai demaršo elementas, plus sakau, jų dalis iš tos grupės, o žinai, Garliava, nu, nėra didelė. Iš esmės vis tiek toks nėra didelė labai. Ne, aš sutinku, kad čia yra atoveiksmis ir to neturėjo būti, bent jau mano nuomonė ir vertinus kontekstą, kad atvažiuoja žaist ukrainiečiai ir ne kažkokie mesiai, kurie dar taip. Laimi lygą ir gal iš to gauna, nu, tie, kas žaidžia Europos varžybose, tai gauna kažkokie komercinę naudą, bet, iš, bet kokią tu poziciją jie, kad, užimsi ten, tai mes čia dabar vis tiek įtapas. Teisybės nerasime, teisybė, ne, gal išsiaiškins, liko mums labai nedaug minučių, mm-hmm. 50 klausimų, apie moterų futbolą aš net nekalbėsiu, nes galbūt kitą savaitę pakalbėsime, gal bus aiškiau, šiek tiek daugiau vaizdų. Einam prie klausimų, nes dar turim skambutį Rimantui Žvingilui, kuris šiuo metu yra... Gibraltare. Gibraltare, o Rimas Budraitis yra... Fare, Fare, man atrodo, Portugalijoje, ne? Ja. Tai nesusiję tai du dalykai. Gerai, o klausimų yra nemažai, tiesą pasižiūrėjau, yra ir šiukšlių, spemo, taip kad gal ir... Nepratrynė, kolega. Nepratrynė, jis dabar užsiėmės. Pirmas, kažkart, prieinam taip greitojų būdų, taip ne. Kodėl klysta teisėjai net žiūrėdami VAR, juk Žalgirio įvartis buvo iš nuošalės, sukėkin man. Tai čia mes apkalbėjom, kad VAR parodė, kad ne iš nuošalės, iš akių, žiūrint plikakimi, man irgi atrodė, kad viskas pagal įstatymo raidę. Ivanas Filonovas, tai gal Panevėžys jau polėje atvež? Karoli, taip ar ne atvež? Turėsit naujų dar žaidėjų? Per, ne? Nežinau, nu, tai jau baigėsi transferų langas, jau dabar nebus taip paprasta. Nu gali kokį nors dar visiškai laisvą agentą pasiimti. Smitą bandysim reanimuoti. Tai neatvešit. Vilmantas Rastenis, koks esamas ar neseniai buvęs futbolininkas, turi daugiausiai šansų ir noro tapti podcasteriu. Dėl noro aš nežinau, bet man Nerijus Varskis ir pašnekesys su juo paliko labai gerą įspūdį. Aš manau, kad Nerijus tiktų kaip studijos ekspertas ir panašiai, tik kad Lietuvoje tas dalykas yra neišvystytas. Mm. Nu ir Vaidas Abaliauskas va, su Karoliu komentavo. Ne, tai atradus ir tas pats Robertas Vėžiavičius tikrai rastų ką pasakyti. Ir Girdvainis, man irgi labai patiko daug, su juo. Ja, tai, tik tai tie, kad nu, neįsijie komentaryti to darbą už centų. Ar uždyka ir tikrai ras geresnių užsiėmimų. Tam, kad tai būtų patrauklu, tai turi būti finansiškai aktualu. Vygantas Šepetis klausė, ar nebuvo klaida pasirašyti Goropsovą, kuris yra ir vyresnis, ir jo kreivė jau leidžiasi žemyn ir iš vis jo jokios realios vertės. Aš neturė. Noriu paklausyti, ką jūs atsakytumėt ir tada jums kaip tvosiu. Nu, neturim tiek laiko, Karoli. Jeigu laiko. Konkrečiai aš galvoju, kad dar anksti spręs, aš galvoju, kad nebuvo klaida. Manęs neįtikina, žinau, kad aš... Klaida nebuvo, nes tada ir Klimavičiaus nereikėjo praeitis met. Ne. Pasirašyti ir Klimavičiaus, ir Černiausko, ir su Sarpongu reikėjo atsisveikinti. Žodžiu, čia toks iš keturių turų konteksto paimtas dalykas. Ir čia pernai, ne, čia pernai Goropsovas buvo šešėlis savo 22 metų. Aš manau, kad jis per tuos net keturis turus net blogai nežaidė. Nu, blogai ar neblogai, bet aš Matijų Remeikį matyčiau pagrindinių sviperių, to, kuris išvalo visą aikštę. Nu, jau, matyti, jeigu jau, jau jo nebus. Deja, taip, tai tokia situacija. Reikia žaisti su tais, kuo žaisi vasarą. Taip, Panevėžys, keturi turai sužaisti, nei vieno pelnyto golo, nei namie, nei išvykoje, čempionai užima 10 vietą. What's happening, klausė. Tai Karolis jau atsakė. Taip, čia, Donatai, paklausykite mes ten apie lygą. Atsakinėjome. Justinas Langvinis. A lyga kasmet tampa vis įdomesnė ir sunkiai nuspėjama. Kiek tai įtakoja klubų ne pasiruošimą sezono startui? Tai dabar kurie klubai ne pasiruošė sezono startui? Tai apačioj, kurie yra, ne? Jau. Kurie ruošėsi super tauriai, kurie forsavo galbūt pasiruošimą, kad galėtų... Bet matai, tai čia iš vieno sezono kažkokias išvadas daryti irgi nematau prasmės. Jo, bet matyti, tie vis dėlto Džiugas, Dainava, Sūduva, Banga, jie... Nepapulk į super taurę, nevažiuok į stovyklą Kiprę ir būsim... O Kauno Žalgiris ką šio? Ai, teisingai, stovykla Kiprė, va. Žalgiris 2-2 taip prastai jo, irgi. Geras, pradėjo, kuo baigėsi, tai gerai prisimenu. Dar Vygantas klausė, ar aukštesnio lygio lietuviai tampa gan paklausus, bei realiai darantis įtaką rezultatams, ir klubai jiems jau turės mokėti daugiau nei užsieniečiams. Kada klubai mokės lietuviams daugiau nei užsieniečiams? Kaip manote?
Tai kai kuriem ir dabar tas yra. Nu, nėra taip, kad visi užsieniečiai gauna daugiau taip. Už lietuvius, bet, bet klubuose vis tiek geriausiai apmokami yra užsieniečiai. Nu, manau, Kauno Žalgirį tai vargu. Jo, Kauno Žalgirį gali būti, ne, gali būti, bet taip ir turbūt yra, kad ne užsienietės gavo. Nu, Šiauliai gal nesiskaito. Ne, Šiauliai jo, neturi ten tų labai užsieniečių. Hegelman dabar irgi labai... Įdomu, kaip ten irgi viskas susidėliojo. Bet vykant, tai aukštesnio lygio Lietuvė tikrai... Nenorėtų Lietuvoje žaisti. Jo, bet jie tikrai paklausos būtų. Taip, bet dabar jie turi galimybę žaisti kitur. Tai tie, kurie neturi, tie grįžta į Lietuvą. Gal turite info, kas treniruos salės futbolo rinktinę? Tai Konstantinai, taip, va dabar kaip tik Lietuvos futbolo federacija vyksta vykdomo komiteto posėdis, nuotolinis, atsiprašau, ne federacijoje, bet nuotolinis ir tenais vienas iš klausimų yra Kauno Žalgirio stratego Dentinio ir asistento patvirtinimas. Tai greičiausiai bus patvirtintas, nes nu, vargu ar bus ištraukta dar kažkas. Ir šiaip šiandien tam VK bus įvairių įdomių dalykų, tarp jų bus tvirtinami ir moterų varžybų nuostatai. Ir kaip mes kalbėjome apie vartininkų keitimą, tai gavosi labai įdomi situacija, specialiai pasižiūrėjau. A lygoje keisti vartininkės negalės į legionierę, neviršiant limito. Pirmoje lygoje, kada reikia nori. Pirmoje lygoje į legionierių. Ne, ten tik Sanedas turi savo dublerės, tai aš nežinau, iš kur jas ten kaip dublerės. Nežinau, tai ten bus vaizdų su Sanedu dar šiais metais. Tai va čia moterų futbolo pažiūrėkite pirmo turo rezultatą lygoje ir paspėliokite, kas ten. Akį žaidė kažkas. Jo, akį kažkas sužaidė. Toliau, jei čia Būrinas po sezono išeina, ar galime tikėtis perspektyvaus lietuvių jaunimo grįžimo į Žalgirį, klausė Justinas Ramanauskas, ir čia nebloga diskusija užsimesgė, bet aš kažkaip... Nu, kas tie perspektyvus lietuviai dabar? Iš akademijos taip ar taip eina lietuviai. Tai tie, kas buvo tos auksinės kartos, tai nu, turbūt kokie tik 5 ženklė eurų sumajos. Ne, tai žinai, jeigu tu atviliotų... turi jaunus žaidėjus, kurie tarkime... Tai kad jų dabar pilnai užtenka, anksčiau dar blogiau buvo. Tai va, aš nemanau, kad čia Būrinas čia labai pakeistų jo išėjimas, kad čia paplūstų į Žalgirį. Gal net dar blogiau būtų. Nebent ateitų kitas žmogus su įdirbiu jaunimo srityje. Ar ne per mažai džiugo žaidėjų pakviesti nacionalinę? Tai aš būčiau kvietęs Tomą Arpalavičių, bet Tomai sveikatos. Ne per mažai, nes kaip Blackpool'as Premier lygoje irgi kažkada buvo aukštai po 4 ar 5 turų, tai... Nieks nekalbėjo, kad reik Blackpool'o anglų skaičius. Ar Karol Tretjak nebūtų geresnis polėjas Panevėžiui nei Kačiavara? Klausė Mindaugas Pukis. Kačiarava, atsiprašau. Kačiavaras. Taip, ne, Karolis Tretjakas nebūtų geresnis polėjas, bet gynyboje galbūt su Linu Klimavičiumi ir Dubra tokį trijo sudarytų. Paremtų pečiais vienas kitą. Pagal ūgį tai tikrai atitiktų. Iš kur toks užtikrintas matymas Šembero, kad Vilniaus Žalgiris tokie ryškus favoritai? Ai, nu mes šitą čia geras klausimas. Geras klausimas, taip. Mes, ne, jūs parašėte. Jūs abejo, ne, Mindaugas Pukis parašė. Ir Mindaugas Pukis, matau, turi dar klausimų. Ir vėl apie Panevėžį. Galim skipinti, užtenka čia jau. Ar ekranui bausmė... Ar ekranui bausmė yra apie nieką? Ar parodo, kad bausmių dalintojai yra neįgalę? Nu, septynios rungtynės be žiūrovai už tos tvoros jas. Taip, tai čia nieko baisaus. Čia yra Lietuvos futbolo infrastruktūra. Čia kaip trenerio išvarimas. Šumuoliai ekrano fanai, kad... Nu, beje, ekrano ir BFA rungtynėse užfiksuotas vaizdelis, kai Artiomas Osipovičius bando tarp ekrano fanų pakelti kampinį ir nesimato, kaip viskas baigėsi. Instagram'e rodo milijoną. Taip, jau laukia. Čia matyt bus hitas. Jo. Ir galvos, jie sakė, dabar pamastys kitose rungtynėse kažką įdomesnio. Turim gerų žinių, beje, iš Gibraltaro. Taip. Kodėl pagyrus Panevėžio stadiono vejos būklę komentarai trinami? Nežinau. Nežinai? Gal aš tikrai nežinau. Gerai. Ten kažkas... Pagyrus būklę, nu čia tai kas net kas čia trintų pagirtą būklę. Tai gal parašė kas, kad gražiai atrodo. Ja, labai gražiai. Gal su ironija parašė. Taip. Ir dar kažką Broniui, kad jisai nieko nesikišo. Nu, bet čia mes jau išsiaiškinsim su Broniu. Toliau, Martinas Sebestinas. Va, ko aš nepaminėjau, Transinvest Dainavos rungtynėse, Misaki Sato. Aš tada sakiau, kad jeigu būtų varas, tai man tikrai... buvo keista, kad jis negavo... Ir man raudonos. Tada irgi sakė, sako, prie ko čia varas, sako, čia yra asistentas, kuris, prie kurio akių praktiškai jo zonoje yra pražanga, ta antra pražanga, ir yra vyr teisėjas, kuris... Nu, jeigu jis to nepastebėjo, tai bent jau tada gauna signalą iš asistento, pasišneka ir čia nebūtų jokių apeliacijų. Tikrai, mes sakė, Sato peržengė visas ribas ir aš nenustebau, kad jį, nu, gerai, kad jį pakeitė antram kilni, nes jis buvo visiškai
ant harakiri ribos, sakyčiau. Bet kaip su Armando Kučiu, taip ir su Misaki Sato turėjo būti dvi geltonos ir pašalinimas. Mantas Arbanevičius su chat GPT pagalba serviruoja mums eilę klausimų, tai man tai ačiū kitą kartą, sakysim. Ne, jokauju. Kaip ten Panevėžio supertalentas iš Gruzijos? Taip pat kaip ir prieš tai. Gerai, tai buvo taip atsakinė. Laikosi. Ar Bronius duos daugiau pinigų naujiems žaidėjams su rėmėjais? Bronius niekada neduodavo. Rėmėjai, duos daugiau pinigų? Rėmėjai irgi neduodavo pinigų. Pliamba, tai kam tada reikalingi tie... Gerai, kodėl Bronius spardo tentus? Mes jau atsakėme... Nematėm, kaip spardė, tegu nufilmuoja ir parodo. Nėra įrodymų. O, jei Džiukas išlaikys tokią tendenciją, ar turės pinigų stiprintis, iš kur? Ta prasme, jie gali turėti pinigų. Nu, kad kas iš to, kad jie bus dabar po penkto turo pirmi? Nu, iš kur tai pinigai gali atsirasti? Gal parduos, jie bus jie žaidėja. Nordanusą parduos. Nordanusą, jie iš karto parduos ir apsipils pinigais. Ar jau debiutuos naujas Žalgirio vartininkas, tai aš manyčiau, kad laikas jau naujam vartininkui parodyti save. Bet šio šansą suteikti. Ten Audriaus Ramono paklausti. Nors kol kas tie, pavyzdžiui, nu, Suduva pakeitė vartininkus po antro turo Giedrius Zenkevičius sausas. Ketvirtam turė. Visgi. Nu, ne dėl savo kalties, nu, bet labai emocingai tą klaidą reagavo. Nu, tai ir man tas nepasiduoda, kurie trys žaidėjai žaidžia nešvariausi, tai man tai mes pasitarsim ir mes pasakysim. Ai, sakiau, kad aš jo, jis manęs klausė, nu, kodėl jūs neatsakot? Nu, žiūrėkit, aš galiu, mano aš ir po to pasakysiu. Pasakyti, tai gali pasakyti toks, nešvariausias? Vėl, nešvariausias nereiškia vien blogas. Tai yra žmogus, kuris visom įmanomom, kartais legaliom, kartais mažiau legaliom priemonėm daro naudą savo komandai. Tai Gidius Vaitkūnas man iš karto toksai... Šiauliuose bent kelis galėčiau pasakyti. Dabar jau... Martynas Dapkus, Egidius Vaitkūnas, tokia kieta kova, sakykime, mėgstantį. O dabar dėl trečios reiktų gerokai pasvarstyti. Nu, žinai, kas ten kojos nepatraukia tenais, kas... Nu, kojos ne, bet čia gal, kartais gali palieka, paprovokuos gali šiek tiek ir varžovą. Tai kol kas, aš žinau, kad dauguma komandos trenerių nori tokios turėti nu, tai. Žmonės. Bet kol kas trečio kandidato mes tokio kartais gali neturim. Dar ir paspausti teisėją, tai čia dar Jurijų Kendišą aš šito išskirčiau. Aišku, dabar galbūt ramiau. Gerai, aš tai nei kameras atsakyčiau. Puiku. Ai, žinau, Nikola Garopso. Nėra prasmės čia. Gerai. Kas atrenka centrinės turo rungtynės? Ar visom komandom? Likimas. Negi, bet rimtai. Stadionai. Tai, tai nebus taip, kad visos komandos po lygiai pasirodys eteryje ir gaus po varą. Žinoma, po nes ne, visi, ne visos turi stadionus tinkamus. O tai tavo, prašau, lygybė. Ypač pradžioje ir gale sezono tas taip, didelė. Taip. Futbolo mėgėjas, penki klausimai, nu gerai. Tikite, kad užsienio klubai gali išpirkti į Kauneksą? Dar trys kol kas, nu, dėl trijų įvarčių. Mm. Sutinkate, kad Kačiravos šiuo metu net A lygos vidurio lentelės klubai nenorėtų? Nesutikčiau. Manau, kad norėtų. Įmuš rinktinę 5 arba 10 įvarčių per 2 rungtynės Gibraltarui? Rinktinė, Gibraltarui. Man svarbu, įmuštų 5. Svarbu, kad įmuštų daugiau negu jie. Vienu daugiau negu 5, tai 5 neįmuš, tarp 5-10 neįmuš, ne? Ne, aš nu, čia per abies rungtynės, aš manau, kad iki 5 įmuš. Nu gerai, užteks ir 4. Ar Vilniaus Žalgirį galėtų šią vasarą papildyti vienas kitas lietuvis? Tai čia aš manau, kad čia Burinas su Vilma jau dabar suka galvas, iš kur tų lietuvių gauti, nes nu, jiems reikia trūks pliš ne vaikų, ne jaunimo, bet bent dviejų. Gal dar... laukia tų kur, rinktinės žaidėjų, kurių sezonas baigsis gegužę, nes A lygos lietuvių, aišku, jie turės gerai. Sutartis. Ir kiek laiko lyga bus dar tokia konkurencinga? Iki gegužės, tai, ne? Tai, kad Panevėžys paskutinis Džiugas. O dėl Džiugas pirmas. Nu, ne, nu balandis, man atrodo, balandis turėtų gal sustatyti viską savo vietą. Kur galima pažiūrėti pirmos lygos įrašus? Čia beje, Mindaugai geras klausimas. Aš kaip tik norėjau pasižiūrėti, kaip Ignas Venskus įmušė baudinio ir tą situaciją Neptūno. Nu, tas buvo santraukoj, bet aš... Nu, rungtynės norėjau pažiūrėti, ne? Nu, atsisukti rungtynio, jeigu aš net nemačiau, kaip baudinys uždirbtas buvo. Čia gal norisi pasakyti, kad jeigu pirmos tai kol kas aš taip suprantu, lygos santraukose nėra... būtų ir taip, kaip tas baudinys yra uždirbamas, o nesmūgis. Bet aš, pavyzdžiui, Vilniaus Riterių mačą su Tauru, aš radau googlindamas tiesiog su vedę. Ir man tada išmetė nuorodą į LRT per YouTube paleistas turo rungtynės. LRT mediateko. O bet šiaip tikrai yra, tikrai sutinkame kažkoks bardakas, nes ir futbolas pakeisė serverius. Svetai net naujino tiesiog. Taip, bet ten... Aš manau, kad atsiras, bet nu, dabar taip, man irgi vakar norėjos pasižiūrėti. Ar Edgaro Dubicko vis dar nėra rinktinė, nes jis pats nenori žaisti už ją, ar dėl sportinės formos, nu va, žmogus mušo įvarčius, serija B? Aš šito nežinau. Jo, tai kol kas matyt... Peradresuoti reiktų
Paklausim. Pačiam jam paklausim, turbūt. Aurimas grįš iš Gibraltaro, pasakyti. Taip. Per kur rodys rinktinę, tai galim pasidžiaugti, kad grįžta į televizijos ekraną ir TV6. TV6. Taip. Taip. Kada paskutinį kartą tiek daug lietuvių rinktinėje reguliariai žaidė neblogo lygio užsienio komandose? Prieš 20 metų turbūt. Kai likdavo neregistruoti, kad ir tas pats Linas Pilibaitis ar Andrius Veličkė. Gerai, ir kaip mes puikiai forsuojam. Vilniaus Žalgiris negali laimėti namėjų 5 rungtinių. Čia vis dar tęsiasi praeitų metų, o tikrai negali laimėti. Ale, aha, taip iš tikrųjų. Tai... Čia... Karma, žiūrėkit, vėl prakeiksmas. 5 rungtynių. Namų. Ne, tai praeitam sezonė buvo prieš, laimėjo prieš Dainavagi paskutinį turą. Tai paskutinis turą. Ir buvo. Vienas su telšiais. Tai čia kontrolinės. Tai čia dabar skaičiuoja. Tai nesiskaito kontrolinės. Ne, tai atsida grįžti. Ne, Danieliau, čia ne tas. Kontrolinių neskaitome, ne. Gerai, ir... Mantvidas Skiotis, beje, čia naujas. Čia Telšių Džiugo tas yra, kuri daro apkūrę. Blogeris. Blogeris. Kuris taip. Skyrė Marijampolėje paskutinę vietą? Taip. Ai, Mantvidai, nu bet šaunu. Bet matai, dabar lygti čia su, dabar jo, ant bangos. Su duva neužsimotyvavo, reiškia. Ir Mantvidas kelia rimtus klausimus, sako, jeigu biudžetai mažų klubų nesikeitė beveik, tai kaip jie sugeba rinkti taškus ir žaidimas tikrai geresnis. Ar A lygos mažieji stiprėja? B. Ketvirtas turas vis dar galim nurašinėti pasiruošiamajam ciklui ir jeigu A, tai kodėl A, lygos mažiai stiprėja. Čia, beje, vėl Sergejus Kuznecovas sakė, kad čia yra mažųjų klubų irgi išmoktos pamokos ir išskirtinė motivacija, kurios galbūt neturi grandai čia... šiuo metu, nes jie žino, kad kiekvienas taškas mažajam klubui čia, žinai, bus aukso vertės. Nu, norisi būti originaliam, bet nu, po 18 turų bent jau norėtųsi va taip pasakyti, tokie 4 turai, tai labai mažai. Nu, bet biudžetai paaugo, bet nežymiai, kad tenais labai. Ir pabaigai, gerbiamieji, čia jau klausimas mums visiems. Ir jums, gerbiami skaitytojai, žiūrovai, prieš pokalbį su Rimantu Žvingilu, ar Lietuvos rinktinė įveiks Gibraltarą? Ne, kokiu rezultatu Lietuvos rinktinė įveiks Gibraltarą? Rašykite, pavyzdžiui, dviejų. Mes pasakysime savo rezultatus, o jūs įrašykite bendrą skaičių, kaip baigsis dvejos rungtynės, kokiu rezultatu. Aš manau, kad bus 2-0 ir 3-1. O, mano rezultatus beveik. Yes. Nu, aš būčiau sakęs ir 2-0. Tai sakykime visi 2-0, ką mes šiandien negalime. Aš tai sakau 2-0. 2-0. O kitos rungtynės, dabar atimiausios. O kitos rungtynės irgi 2-0. Kodėl tu nenori daugiau duoti kitose rungtynėse, kai jau nebebus įtampos? Nu, žinai, nu vis tiek kaip ten bebūtų. Lietuvos rinktinė netriuškina dažnai visų. Gerai. O dėl Gumel Čekio galėsite pažaisti, jeigu tiesiog mūsų YouTube platformoje po šiuo klipuku įrašysite savo skaičius. Nu, at, kiek per 2 mačius. Galite nelaukti ir ant to antro mačio, rašykit dabar. Nėra čia ko spėliot, manau, kokia 15-1 būtų pats tas, visi būtų patenkinti, nors mes čia kukliau. Na ir pabaiga, finišuojame šviežios karštos naujienos iš Gibraltaro. Jeigu pavyks prisijungti. Nežinau, kodėl iš Gibraltaro, bet galbūt todėl, kad Rimantas Žvingilas šiuo metu stebė Lietuvos U16 rinktinės rungtynes. Ir tose rungtynėse mūsų jaunieji futbolininkai. Labai diena. Gerai, girdė. Tai kalbame su Rimantu Žvingilu, kuris dabar yra
Gibraltare, koks vaizdas aikštė, koks rezultatas? Rezultatą galiu pradžiūrėti, iš tikrųjų vedam 3-1, nors pralošinėjom 1-0. O. Jo, ir dabar rezultatas kaip tik yra 3-1 ir mes šiandien kontroliuojam rungtynės, sakykim, taip tikrai geriau atrodom. Na, tokios kovingos rungtynės, negalėčiau pasakyti, kad mes žaidžiam taip, kaip ir buvo rungtynės, ten Gibraltaro, ar sakykim, su Parerais. Tokios kovingos rungtynės. Supratau. Tai trečios rungtynės, pirmas dviejas gana lengvai laimėjo, aišku, Islandai gal rimtesni varžovai. Šiaip, Rimantai, pats buvęs žaidėjas, dabar turi daug reikalo su jaunimu. Koks bendras įspūdis, kalbant apie šio amžiaus Lietuvos rinktinę? Aš jums pasakysiu, tikrai vaizdas nėra prastas. Aišku, yra daug kur dirbti, sakykime, tai aš... Tokias mintis man šokinėja, žinot, jeigu kažką tai netai pasakysiu, tai jūs mane stabdykit, nes norisi daug pasakyti iš tikrųjų. Gerai, gerai. Tai va, kas daugiau, sakykim taip, aš pasakysiu, kas daugiau biškį liūdina. Liūdina tai mūsų fizinis stovis, sakykim taip, jėgytė ir fizinis stovis. Tai va, mūsų praktiškai užtenka, sakykim, 20-25 minutėm. To intensyvumam tam išlaikyti trūksta dar jėgos ir fizinio stovio, taip. Jo, tai vat, suprantat, kur kame esmė, tai vat, treneris pasirinko Vyliškio tokių aukštų blokų žais, sakykime, aukštų presingų, kas pasiteisino, nes turėjom vieną ir kitą progą, bet paskui vat, tas toks ir pasirodė, kad 25 minutėj mūsų kūras pradėjo sekti ir rungtynės įsilygino ir Islandai turėjo labai tokias rimtas progelės. Dėl to, ko pasieko ir pavedė 1-0. Aišku, pavedė po grubios vartininko klaidos, sakykime, taip nepagavo ir damušė į tuščius vartus jau. Tai va, tai mano toksai, bet principe galima pasidžiaugti tai, kad tikrai noro netrūksta pas vaikinų. Ir yra tikrai talentingų vaikų ir yra, kurie individualiai dirba ir matosi, kad akytės dega. Tai jau, aš nežinau, gal esu ir pasirašęs, galiu ir pavardinti, jeigu jums įdomiau. Tai vat, vienas iš tokių tikrai įdomių žaidėjų, kur aš matau ateitį, tai yra, reiškia, Grantas iš New Revolution. Grantas Emery, ar ne, iš Jungtinių Amerikos valstijų, taip, taip. Jo, iš Jungtinių Amerikos, tai tikrai yra stiprus vaikinas ir galingumai ir tikrai kas pačiam teko ne kartą, virš kiekvienas rungtynės šnekam, takam, kaip sakyti, sakau, išnaudok tai, ką tau dėlužis daro, jam daro tikrai greit. Tai va, ir jisai vaikas tikrai stengiasi, 4-1. 4-1, o, kaip jau laiku paskambino. Į pabaigą tikriausiai, jo, ne? Jo. Jo, 4-1, įvartį įmušė, reiškia, Rakauskas, Bivono. Aha, taip. Antrą įvartį įmušė, išėjęs. Dublį padarė. Gyva transliacija. Taip, gyva transliacija. Taip. Jeigu pratesiant mintį, kas liečia Emery, tai tikrai galingas vyrukas, sakykim taip, toks ankstyvo to brendimo, jeigu galima taip sakyti, tai va, ir iš tikrųjų mokantis išnaudoti savo gerasias pusės. Tai kaip ir kalbėjau, bėgimas į priekį, prašymas už galvų, tiesiog sakau, tų fintų tau nereikia, nes su tokiu greičiu tau tik tai mestis ir, sakykim, tai bėgti. Pirmas rungtynės labai gerai jisai įėjo ir po kelių perdavimų, reiškia, ir pats įmušė ir perdavimus, man atrodo, tai yra dabar statistika pasižiūrėti. Va, toliau Taušas, sakykim, taip irgi jau kitas kraštas, nes šiandieną mes pradėjom va, tokie du kraštą, stiprus kraštą saugai. Taip, va, akcentas. Taučias iš Valencijos ir Emery. Tai va tokie stiprus kraštai, greiti ir stiprus kraštai. Tai Taučias buvo uždirbęs 11 metrų. Taip. Čia dar iki 0-0 buvo uždirbęs 11 metrų, pats pramušė, tai sudavė į skersinį, reiškia, va, ir po to mes biškai taip ir prisėdom, toks pasimetimas, toks įvyko, neįmušėm, nusivylimas, sakykime,
Tai va, ir o toliau yra vaikų tokių, kurie tikrai fizinis potencialas, ir tas pats Grudzinskas. Dovas, taip, jo. Jo, dovas, kaip sakyti, jėgelės irgi vakar su tėvu kalbėjau, kad jėgelės reikėtų pridėti. O. Reiškias, toliau yra Ibrahimas iš Norvegovo akademijos. Aha, gynėjas, ar ne? Jo. Atraminis. Gynėjas toks atraminis, jo. Jo, šiandien atramuoja, jisai pradėjo tikrai... Karimas Ibrahimas, berods, taip. Jo, Karimas Ibrahimas. Tai kamulį, sakykime, tai ne ant jūs. Taip, supratom. Šiandieną pamai rungtynės tokios džiugina, kaip sakyti, tai, kad tikrai kovoja. Supratau. Gerai, Rimantai, labai dėkui už jūsų įspūdžius, o dėl fizinio pasirengimo, tai gal galėtumėt ir jūs padėti vaikinam, nes ten mačiau tokia gražus kalnas yra, uola tokia smagi, ar pasivaikščiot pats po Gibraltarą? Tai žinokit, aš buvau vienas iš tų, kaip sakyti, taip biški skeptiškai, kai treneris sugalvojo už vakar, man atrodo, taip. Pakilti šiek tiek į kalną. Sakau, ar nebijai, tu sakau, Andriau, prieš Islandus, kilti su vaikinais į kalną, bet vis dėlto nedaug jie pakyla. Teko nusileisti, tai va, ir matau, kad šviežiom kuitėm tikriausiai nežaidžia. Tai matyti, užteko tų kelių šimtų metrų pakilti. Suprato. Tikiuosi į ateitį palies ir akademijos atsižvelgsi tai, kad nu, vis dėlto reikia ir individualaus darbo ir sustatyti gal, sakykime, tai programą savo vaikinam, kad jie galėtų, ir individualiai nemažai dirbti, nes nu, tai iš tikrųjų toks šiuolaikinis futbolas. Gerai, ačiū labai už įspūdžius, linkime, kad rungtynės taip ir baigtųsi, o gal lietuviai dar įmuš įvarčių. Linkėjimai visai rinktiniai, linkėjimai trenerių kolektyvui, taip? Aš Naglį norėčiau dar, kaip sakyti, taip. Turti, norėčiau padėkoti jums už tai, kad jūs tikrai pakvietėt mane pasidalinti įspūdžiais ir kad galų gale, sakykime, taip, nu, pradėjo domėtis mūsų ir jaunąją kartą, ne tik nacionalinę rinktinę. Tai tikrai sveikintinas dalykas, ačiū visiems, kas tenais pas jumis studijoje sėdi ir kolegom. Taip. Padėkoti, tai jeigu kada kartą, kokį kartą pakviesit mane pas save į studiją, aš mielai pasidalinsiu. Gerai, puikiai savo mintim, taip kad mano gyvenimas tai yra 24 valandas. Futbolė. Para futbolas. Supratau. Gerai, sėkmės, Rimantai, dėkui viso. Geros dienos ir ačiū. Nu va, pabuvom įvarčio liudininkais, taip. 5-0, 7-0, dabar 4-1, nušluoja mūsų jaunieji žiūrėtmečiai, tarp kurių aš suprantu yra ir užsieniečių, užsienyje. Taip, tas Grantas Emery, kurį man tas ir aš jį Ibrahimas ištyriau. Karimas. Ibrahimas Karimas, tai čia Lietuvoj, okay. Jisai Armino Narbekovo mokyklos auklėtinis buvo pripažintas geriausius lygos gynėjo, bet taip, aišku, jau vardas ir pavardė sako, kad iš mišrios šeimos. Granto Emery irgi viena pusė iš Nigerijos, o kita iš Alytaus. Supratau. Tai. Puiku, tai ką, va, čia džiugia gaida ir baigėme, pasidžiaugėm jaunimo pergalėmis ir žaidimu. Šūktelėjom, taip, paplojame visiems, dabar lauksime Lietuvos nacionalinės vyrų rinktinės pergalių ir be abejo spėkite, kiek bus primušta įvarčių per tas dvi rungtynes ir rašykit bendrą skaičių ir kovokite dėl Hummel Reizo. Ačiū visiems. Nešam mėsas, nes jau matau piktą žiūrėti. Ir greitai bėgam iš čia visi, greitai bėgam žiūrėti futbolo. Iki kitų kartų. Sėkmės, viso. Su gero. Lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.